Pirmą kartą patiko gyvenimu Kaziuko mugė. Neironiškai patiko, o patiko, ta prasme, Kaziuko mugė. Aš jau Kaziuko mugė ir galvau, blemba, kodėl nieks nemėgsta Kaziuko mugės dabar? Žinai, aš čia užtarė. Galvau, visi tie, kas nemėgsta Kaziuko kaimai, mugės, galvoju, čia yra kaimai nemėgsta. Gedimino prospekto, šitie visi varg gyventojai galvoju. Taigi, efigienai, įsivaizduok, žmogus savo amatą puoselyje 20 metų kažką tai. Kinijoje, savo rakytėm, pat ir ne. Toje aš tau įrodysiu, kad ne. Iš AliExpress 20 metų laukiu ir atvažiuos šaukštį medinį. Grosim, jūs galit pasiralinti. Va. Copyright'e tikrai nebus. Taip. Vidraga. Ir ta proga, kad jau Kaziuko mugė. O, darba! Čia gavom dovanų jau tokių. Ne, čia aš nupirkau vakar. Čia mantelė. Nereik verbų. Nereik, bet gerai. Mantelė. Pumpienų naminė gerai. Šiek, juokas. Palauksiu, liau padarysiu galvą. Nesusištikau. Man primena šį muzonų stulumą. Kaip tu gali nepalaikyti žmonių? Verbūtė, graži, lietuviška, spalvota, simbolizuoja 500 metų simbolių nešėja. Kapeikos, 13 eurų. Aik tu šitą. No. Šitą? 13 eurų tik. Ne, na, bet tai gira. Pumpienų gira. Skani, naminė gira. Tai parodik jau, kokį gira nupirkai. 8 eurų. Pareklamok. Juokas. 8 eurų iš juokas. Let kainas, aš apie kainas irgi turiu. Gerai, pažiūrėjimą. Krepšelį. Žuvies rūkytas. Ne, nu... Moteris, savo rankom. O, tautinė juosta. Savo rankom. Landsbergis šlipsas vadinamasis. Buvo, nes savo rankom viską daro. Kiek šit? 30 kapeikus. No. Už šitą Landsbergis pervedė rolkai iš 2 eurų. Už šitą, kad išsidėjo. Palau, kur dabar? Kiek įnavo šitas? 30 eurų. Iš tėvynės sąjungos spalvas, taip ir tartumė, ne? Kažkai ne, žalia, balta. Akoj, no. Uvogi, Lietuvos mėlyva. Akoj, čia mėlyna su krepždutėm dar, čia ne, man atrodo. O šitą juodis įsiūlė kažko. Kiek jau Landsberginiai jau tau primokėjo čia, na, blė. Čia prie jo dukus ir tau užrišo ant rankas ir po to... Meilį padovanojo tavo dimotis. Šimtalapis, prašau. Šimtalapis, čia jau aš 16 eurų žiūrėjau. Taip. Let's send... Nepridedu. Nu gerai, aš... Bet, nu gerai. Galioja iki teatro dienos. Aš galiu naiti iki kepiklėlės karočių už... Už 11 eurų nupirkti. Medaus žvakė. Medaus. 10 eurų. Nu, seniai, tokios seniai. 10 eurų. O nėra... Nu, seniai, už žvakę 10 eurų tikrai, kad negaila. O! Bet kvapas tai medaus tikrai. Pro. Ir gražus ornamentas. O, žinai tą zuikį? Kur varno oboliukus. Jo. Bet čia velykinė iš tikrųjų. Čia velykinė. Bet skiriai krepti iš tikrųjų. Išleido biškį pinigėlę, ne? 100 eurų kokie, ne? Per dvi dienas dupiam. Per dvi dienas dupiam. Bet tai keturies, sen. Paėdėt bent jau? Ne, antrą dieną dviesi su meilė buvom. Va čia va dviesi su meilė. Suvažiavau. Čia dupiam, maždaug. Čia 100 eurų. Ai, čia visas dovanas. Kaip ta duona buvo, ten spurgytas. Ai, čia visas dovanas jau? Jau visas dovanas. Jau galim karštavoti, ne? Daryt, valgyt, blėt. Blema, žinok, šitą šimtą lapį, tai mes tikrai, kad paragausim. Pumpiame. Taip, tai čia pagal tai parinka. Galimai dar derlių nurinka. Ne, iš ko dar gyra? Turim žiaptuvėlį kažką. O duona iš ko daro? Cukrų. Iš cukrų. Medžių auga duona. Mažas duonytis tokis. Tai va, bet čia... Nu tai fainai buvo Kaziuko mūgė. Aš tai pažvengiau iš savo tėvų, kadangi mano tėvai atvažiavo į Vilnių visam savaitgaliui. Mes pabėgom iš Vilniaus visam savaitgaliui. Sakau, tėvai atvažiavot į Vilnių, apsigyveno Gedimino prospekte viešbutyje vienam. Ir... Ir sakau, bėgot iš Plungės, o atvažiavot į patį folklorinio paveldo. Galiu gert. Jo, žinoma, gali gert. Folklorinio paveldo, ai, su šitom. Aš jau klausiu. Įsipilki verbų sekmantę. Ne, tai jau su verbu prasimakluosi. Tai pažvengiau to, kad atvažiavo į
Dar didesnė šventė. Dar didesnė šventė, jo. Savo rajo. Šiaip man asmeniškai labai smagu buvo. Aš ėjau kažkodėl tai su... Biškiš tik tai buvo pirmą dieną šeštanį šaltoką, kai mes ėjom. Sekmanį saulė švietė, tai buvo daug maloniau ir šilčiau. Ar buvo kokių Žiek. Nors dalykėlių, kuriuo nepriklausė kaziukų mugiai ir jais vis tiek prekiavo? Parašų rinkimas, pažiūrėjau. Ai, toks jie. Čiūros, achujienas buvo. Čiūros, ten, ne, čiūros ne. Buvo didžiausiai lėprio čiūros. Jo. Kodėl? Nes achujienas visi desertas. Visi tik simbažnitėlėje prie čiūros. Mes su įstulė šojom po čiūrų porciją. Ta bulvė pirko? Baisi patiko. Visi pirko bulvė. Seniai, fotkė net suri. Su bulvė. Su bulvė. Prie mano akių, va taip. O kiek bulvių kilogramas kainuoja? Euras šiam, ne? Tau skirt. Koks ne, nu įdomu tiesiog. Koks tau pisa. Kur, blėt, ko jis, ne? Dramblio kaulo, rūmasi gyvena jisai. Bulvės. No, tarp vergų. Ta bulvė kiek 3 eurų kainavo, man atrodo. 4. 4. Tai gerai, bet visas procesas. Man, žinai, aš iškart, aš tik nuo vyčerio pakėlis, nes dabar antrą kartą žaidžiu. Ir ten variniai po visokį, nu, po tos senus miestus, žinai. Antrą kartą geriau mokesčių sumokėjo. Vyksta tie ir kaziuko mūgė žaidimi vyksta. Aha. Man buvo smagu eiti ir pažiūrėti, kaip mes biškį einam jau link tos pusės, kur ne tik tai kažkas sėdi, blėt, susiraukis ir padėjęs 6 sausainius, o vyksta šau visokie. Mm. Žmonės savo rūkyklus žuvies. Marketing, sen. Jo. PR'as vyksta. Vieni šakoti daro prie jo. Karočio. Jo. Dar pila tą tešlą. Pakazuchinį. Žinai, jo. Tada... Šitie gi Austris pjaustas. Austris buvo, kas irgi smagu. Šitie auksakaliai, tiksliau, metalo dirbtuvės. Metalo dirbtuvės. Matėjai, kaip gražiai atrodė? Metalo. Ne. Vyrukai buvo susivežę didžiulis įrankius, kaip senovėje būdavo iškia, sukeliamas didesnis ugnies karštis. Ar žinai, Rolandai, kad ne tik kad senovėje tos pačius metodus naudoja dar ir šiandien lietuvaičiai kaldindami geležį. Tai nieks nepasikeitė, iš tikrųjų. Dumplės, karštis ir, tai ir, taip, kad... ir jėga, ir vyriška lietuviška jėga. Tai dar 3D neprintinam Lietuvoje, ne? Kardom. Printinam. We produce laser. Ja, tai aš sakyčiau, Kaziuko mūgė buvo visiškas sukses, aišku, Maksvyts vėlgi... Maksvyts turėjo savo palapinę. Ejau. Aisti tik tai antrą dieną negali šlos pakildi, nes vėmė. Ką valgė? Gali maino žuvies ar kitas. Nes... Sustojas krandukas? Jo, šelti skrečia, aš ją palikau. Gal per daug privalgė? Mirus, blėt. Dabar šiuo metu jau. Jo, galbūt, kad mes žvengiame taistę mirus. Jau. Mm. Tiesiog... Nusipirkam žuvies, 2 žuvytis nusipirkam už 28 eurus rūkytis. Kapeikus. Jo, taip. Nu ką jūs norėsit, tu jau pėtakį ir blėma, da, šeriuką dar paimsim. 28, aš su 20, to 28. Kažką, apie 30. Nu, bet žinai. Ir gražos lauk. Eini, o... Gražos, tai ačiū. Man tai labai patiko aptarnavimas, aš į vieną kavinę užėjau, kažkas prieš mane užsienietis kavytės nusipirko, aš su Melė taip stoviu, Melė paprašė, kaip tos donos norėjo, aš espresu. Tai labai gražiai aptarnavo. Nu, sakėk! Aš užsisakiau malandagiais, būkit maloni, kad galima būti kaip tos danytės ir kavytės. Gerai. Sen, čia toks humor. Bet čia yra, čia folkloras, čia yra marketingas. Dabar va, tu sėdi pasakai. Charakterį daro. O darė seno, aš 16 amžiaus lietuvės. Norėjo nustebinti. O kokia publika buvo Vilniuj? Ar buvo vilniečiai, ar buvo miestas svečiai? Žiek, jo. Ar buvo Minskas? Žiek, žinai, ko džiaugiausi, kad buvo hipsterių visokių, kaip žinai, kaip būna, jo. Bet jie prie čiūrų. Hipsteriukai, kur taip, jie jau susilaukė vaikų anksčiau, kur būdavo, kad kaziuko mūgė nesąmonė, čia su dviračiu negali pravažiuoti. Kai rusai stojo blėt prie durų, tai viskas sąmonė, kas lietuviškai pasigaro. Dar. Dabar jau kuro džiaugiamės viskuom, blėt. Ir jų buvo. Nu taip ir ir. Viskuo. Labai, labai daug žmonių buvo, bet labai smagu. Aš daug praėjau. Pirmą dieną kažkaip mes nuo centrinės tos vaistinės iki Seimo kažkur. Gal stiklinaitę atnešti. Ir paskui nuo vakar mes su Meile praėjom, žinok, irgi kažkaip labai smagiai labai daug. Nuo šito operos ir baleto teatro ir praktiškai Gipilės gatvė. Gerai, dabar sąžiningai atsakykit, ar buvo, va taip jaurus klausimas, lietuviškas klausimas, ar buvo kas papiktino jūs kaziuko mugiai? Nu, vat, kas, taip sukėlė tokį, nesmagumą, tokį, lietuvišką. Gal ir buvo kažką, bet tokio nebuvo, žinau. Gerai, aš tai sąžiningai pasakysiu, nesugalvau meluot, bet nemeluosiu. Mes susitikom su Aistė Lukiškio, sakom, susitinkom Lukiškio aikštį, nes jis turėjo reikalų miestą, aš buvau po kirpyklos kaip tik. Ir
ten buvo food courtus, tas maisto... Pačioje Lukiškių kalėjime, kur yra, jo. Ne, ne Lukiškių kalėjime, bet kur Lukiškių aikštė, tas parkelis yra. Okay. Nu ten prasidėjo kaziuko mūgė ir kiek yra tas parkelis, tiek ten buvo maisto kortas. Jo. Yeah. Tai mes taip tiek ir taip daug skaniai privalgiam, daugiau nebėjom nieko. Mes po tą kortą. Aistė buvo nuėjusi iki Vitos, nupirko lentelių pjaustymą. Mes, nu sakom, davai, eisim per visą kaziuko mūgę, dabar austrių pradžių. Jo. Pradžių austrių, gerai. Įpisam po porą austryčių. Gerai, dabar einam šiaip kažką suvalgysim. Nuėjom, kur norėjom dešrų su kopūstais. Aš galvoju, gerai, aistė jums dešrų, tai man reikia kažką kitą paimti, nes vis tiek aš paragausiu iš jos. Karką nusipirkau. Karkutę suvalgiau, jos vieną dešrą ir dar tas Švelnyti. Savininkus dar atnešė susuktą karką. susuktą dešrą. Ko jums čia vėmė? Ir man nieko. Nuo žuvies jau. Man nieko. Jinai nevalgė, nei karkos, jinai vieną dešrytą suvalgė. Man dar susuktą tokią dešrą su dviem pagaliukais atnešė dar. Nu, galvoju, reikia ir tą suvalgiu. Suvalgiu tą. Gerai, einu pervalgyti kažkur. Nuvarėm, nusipirkau tą bulvę. Raityta. Gerą bulvelę. Baisiai skanu buvo. Su sūriu tą kur būna? Sakom, reikia kažkokį desirčiuką. Nusipirkom sūrę, abalių sūrę. Mm-hmm. Suvalgiam. Kietas buvo ar minkštas? Minkštas. Ar tas įrisinis? Minkštas. Žinai, kaip būna įrisiukai tokie, kur trupa, arba tie, kur labai labai plombas traukia. Tai abalių sūrių irgi būna visokių kategorijų. Forma buvo abalių sūrė, bet pirkom vyšnių su migdolais sūrį. Žlėktai jinai tokį turi dar. Nikujasi. Namė, blėt, tokį degustacinį pasiėmėm 10 sūrių meniu. Okay. Ir tada aistis sako, einam čai nusipirksim. Aš nusipirku kombučias, jinai čai. Viską tam food court. Jo. Ir tada einam, o čiūras yra, einam čiūrų. Nusipirkom, sėdėm tas čiūras. Nori dar kažkur visą tam. Pagulėt nori. Jo, aš sėdau ant motoro, metėjoje, sėdau automobilį ir išvažiavau. aš toliau KGB būstinės labiau į linkatą nebėjau. Jo. Tai prie akademijos pastavinėjot, pavalgėt? Jo, ten aš sakyčiau, 3 metrus spindulį pavaikščiam, bet taip smagu buvo. Man mūgės ir yra apie maistą. Tas, nu, taip ir yra, jo. O ten, nes biškį prasėjom, blėdų tos figūrėlės, galvo Rolka labiau papasakos, tie žasiukai iš molio, vėlniai iš medžio, karočiai, ir trijų šakių šakutės tos tokios, kui znai ten košimai. Ir seni lentelės, kur priejau, gal aš mėgstu, šiaip aš kiekvienais metais varau kaziuko mūgę, ir man kaziuko mūgė yra toks, nu, šventė, prasėjini, pasižiūri tikrai kažką. Jeigu oras geras. Mes esam kartu netgi atsimenu kažkuriais metais, gal pirmaisiais metais, kad podcastas vyko, irgi varėm visi kaziuko mūgį. Atsimenu, dar esam nuotraukiai įsikėlęs. Jo. Nesvarbu. Aš atsimenu, man būdavo visą laiką labai smagu kažkodėl išgerti šilto alaus, nes pramuždavo ant juoko, toksai būdavo, nes iš penktadienį vis tiek kažkur išeini, šeštadienį tada prabūni. Ir dabar tokiai pasikeitusi gerą pusę. Nebėra tų visų kinietiškų dalykėlių, tiksiau gal sumažėjo labai, bet pavyzdžiui, yra tų medžio, pavyzdžiui, dirbinių. Ir jų kaina tokia kosminė, kur tu žinai, kad tu gali nusipirkti, sakykime, ten maksimum. Bet kur gali nusipirkti lentelės visokios metalinės, ten medžiaginės, kaučikinės, dabar kokios ten būna tokios neprilimpančios visokios. Jo, granitinės akmens. Kokios nori tenai dabar 6-9 eurai ten būna rinkinys iš 4. Nu ir aš kažkaip mėgėjęs tų medinių lentelių, man patinka senoviškai. Taip lėkštelę labiau mėgsti. Ir supranti, aš tai nuo, o kokia graži galvo, kaip gražiai išlieta, kiek kainuoja 16 eurų. Nu nenoriu aš medinės lentelės 16 eurų, nenoriu, aš geriau va piragų. Nu, 16. 16. O tai ką ant to, va, ir sėdi, blėdi, ant celofano kažkokio. Nu, būtum lentelę nupirkti, gražiai pasipėstum. Tai vartimo lentelė mažytė tokia. Suprakaitavis tas paragas. Aš tokia iš. Bet pati kaziuko mūga, tai fain. Labai nuotaikingi žmonės, kažkur tai priejau pasižiūrėti žalvarinių tokių gražių papošalų. Bam, vyrukai bendravo. Nu, ar ragausi, sako. Čia žemai kažkos biškiai atvežiau ir iš tokios gražios fliškutės. Cicik, jie jau dalinasi. Žemaičiai, ne? Kitur. Labiausiai, kas keisti, patinka... Kaip keisti, kad žemaičiai dalinasi kažkuo. Testeriukai, sen, visur, kur nueisi, visur duos paragauti visko. Yeah. Ir tada gali ir išpeisti gali. Nieko nepirkti. Bet faini žmonės, ne? Visi, kur va tokie švenčiantis buvo. Gerai. Bet žinok, rimtai matas tas vaibas, kad mes tautiškesnį žymiai dabar. Patriotizmas sukylės. Jo, dabar baisiai. Jo. Aš galiu pasakyti savo pastebėjimus irgi. Mes
praleidom. Visų pirma, su kovo 11-ąją visus Lietuvos nepriklausomybės atkūrimo diena. Šiandien įsiveikinam tikrai. Nebus, nėra tai bus, prilaižysim. Nuostabi šventė ir daug žmonių atostagavo. Aš irgi buvau išvaręs ir, žinai, sėdim vakarienę, ten pietaujam kažką, visi vaikštų su tais baltais chalačiukais tokie pailsėję. Sėdim su gilmėje, sakau, blema gilmėje, pažiūrėk. Kokie visi lietuviai yra europiečiai jau. Žinai, kur sėdi bendras vaibas, visi kažką su šeima, kiek, bet tokie, ne tai, kad, žinai, sėdi ar telefonuose, visi kažką šneka. Vaikai, visų užimti vaikai. Nu, gal ten porą mažiukų tik mačiau su planšetėm, bet šiaip tai visi šnekai su vaikai, žinai, nėra taip, kad sėdėtų. Vyresni seniorai irgi atvažiavę. Reikš nekėl, kiek čia beliko. Jo, visi, ir bendras vaibas toksai, viskas labai tokiam calm ir labai kultūriai. Skandinaviškai. Labai skandinaviškai, labai europietiškai ir tuo pačiu metu su tokiu lietuviškų pilkumėlių veiduose, žinai, per daug nesišypsant, bet be jokių incidentų. Kitur nelendė, žinai, su pats kitus iš vis nelendė, žinai, į liftą įlyst, dviem šeimom ir didžiausias iššūkis. Tas nusišypsot ir toliau pralauk, žinai, kaip oras sulaikus ir tada visi išsikė. Geros dienos, visi, viskas. Prie baseino nei vieno žmogaus, kad rėkautų, šokinėtų vaikai, cypautų, taškytų, klykautų. Nei vieno. Nes visi tie kaziuko mūgiai. Ne, žinok, aš manau, kad šiaip bendrai yra pasikeitis vaibas. Ir šiaip, kad ir kur žinai, kas, kad dabar, ir dabar kaip nesau, kad mes kritiniai būsinai esam. Kritiniai esam. Bet kažkaip greičiau saugom kaip tauta, greičiau augam kaip tauta. Ta. Kartos taip, greičiau vienijasi. Jo, nes čia toks, kaip tėvai išsiskiria. Nu ir tu turi, nu viskas, turi kažkiek, kad ir man ten 12 metų, bet aš turiu biškiau mokėti. Menap, jo. Aš turiu biškiau vyrus būt šeimos. Tai ir, žinai, situacija kaip toks, tai žinai, kur iš pradžių, blėti, medinis šaukštai, čia kaimas. Sen, mūsų visų kultūra yra kaimas. Mes niekada miestiečiai nebuvom. Žiūrėkime, mūsų kurva pastatą, dviejų metrų aukščių, visi daug mes aukščių. Išbuvom, mes savo kalbą išturėjom tik tai dėl kaimiečių. Nu. Miestuose nieks lietuviškai nekalbėjo. Jo. Tik tai kaimiečiai išsaugojo mūsų tradicijas, maistą kažkokį tai ir kalbą. Ir mūsų kultūra kaimiečių yra. Dėl to tai mes skatinam nebalsuoti už. Ir ta vienybė, aš žinai visą laiką, kaip sako, žmonės labai suartina ir suvienyje, kaip ir bendras priešas kažkoks, tai taip ir bendra problema arba bendra kažkokia tai laimė. Tai kaip būdavo, jeigu laimė krepšinis visus suvienydavo, kai kažkas laimė, dabar tokia bendras priešas, žinai, kai reikia visiems apie tai kalbėtis, tarpusavį, viens kitą drąsinti, kažkaip tai bandyti viens kitam padėti, taip. Pasidalinti tuo, ką tu darai, kad nesijaustų tas, kas kažkas tai, sakykime, nerimauja, pergina arba ruošiasi vienai per kitaip, nesijaustų vienas, tai tas stipriai. Aš tai sėdėdamas balkoniukė galvodamas, sėdėjau tiesiog balkonė ir galvojau. Mėgavausi oru ir pagalvojau vieną dalyką, kad viskas yra labai gerai, mes einam labai teisingą linkme. Vienintelis dalykas, ko mums šiaip genetiškai trūksta pasitikėjimo vieni kitais. Žinai, mes esam visi labai bendroje nuotaikoje, bendrame požiūryje, bendruose vienijančiose problemose. Tik tai mes truputį nesam linkę atvirauti ir kalbėtis vieni su kitais, pasidalinti savo emocijom ir išgyvenimais. Nes visi gyvena tie, kas kuria, tie, kas daro, tie, kas stengiasi, augina vaikus, visi gyvena su tam tikru nerimu ir visi pergyvena dėl savo indėlio, kuri yra idėja, kurdami visą tai. Ir matosi, kad dabar žmonėms reikia tiesiog vienas kitą labiau kaip sakyt, viens kitą, žinai, pasakyt, ei, sen, ne tai, kad, ei, tu nebijok, nes aš nebijau, žinai, ar ten, tu būk drąsus, ne, užtenka, blėt, žinok, lygiai taip pat jaučiuos, tai tu irgi taip pat, jo, ne, darai, aš irgi aš taip pat, ir tada o ką jūs darot, mes, blėt, žinok, mes irgi lygiai taip pat, kur, tai vadinasi, aš nesu vienas, žinai, pasitikėt vieni kitais, pasitikėt kalbėtis, kad žiūrėk, jeigu tau kas nors nutiks,
aš tau padėsiu. Jeigu tau reikės pagalbos, aš tau padėsiu. Mums dabar jos nereikia, ačiū Dievui, bet davai susitarkim visi bendrai, mes vieni kitiems padėsim. Aš girdžiu, man ta mintis, vyriškam padėsiu. Aš galvoju, kiek aš mokesčių turiu. Ne, man tai patinka. Ne. Man tai patinka okay. tie mokesčiai, žinai, pažiūrėjau. Labai teisingai. Labai teisingai, iš tikrųjų tas... Aš galiu pakomentuoti, nu gerai, tu pasakyk, aš pat... ne, man, aš apie straipsnį noriu vieną, apie Antaną Smetoną. Skaičiau straipsnį vakar, kaip tik LRT, kaip jisai, kaip jo gyvenimas buvo po to, kai jis iš Lietuvos išvyko. Kažką domėtas apie tai? Jo. Blogai jam buvo. Tai jisai toksai, tipo, jisai dar su vokiečiais galvoja, kad galima būtų susitart, žinai, gal. Tai gal nebūtų bėgęs iš Lietuvos, bet kai jis žinojo, kad sovietai, sovietais reiks dylint, suprato, kad jis bus papėts tiesiog lėlė ir sako, aš nepasirašinėsiu jokių nachui dekretų už juos, nes bus, žinai, tipo, offer you can refuse, tipo, aš bėgu iš Lietuvos karočio ir, iš pradžios dar siūlė, sako, davai priešinamės ginklu sovietam. Ja. Jisai buvo vienintelis ir dar du žmonės, kurie jam pritarė, daugiau visi kiti armijos vadas, visi kiti, ne. Sovietus įsileidžiam, susitarsim su sovietais. Mm-hmm. Smetona buvo teisus ir jisai numatė viską maždaug kaip bus. Tai žodžiu, surinko savo sūnus su žmona ir vaikais, savo dukrą su vyru, pasiėmė savo žmoną, sako, pisam per Nemuną ir tada jau būsim vokiečių teritorijai. Tai jisai paleido savo visą šeimą, įsivaizduoji, kaip baisi, visus paleido atskirai ir jisai vienas per upę piso, karočio. Nes sako, jeigu mane pasienį sustabdys, nepraleis. Sako, jūs be manis turėtų praleisti. Tai ten padėjo jam dar porą pareigūnų tipo perskelti į Vokietijos teritoriją, nes Rusai atvarė, sako, kur Antanas? Nebėra Antano, davai, blėt, staigi turit surasti, nes tipo, mums reikia jau parašų, kad tipo, mes čia, o, sveikinam. Antans, vertuli jau Vokietijos teritorijai. ir jis nuvarė Vokietijas, Vokietijas davė jam Hitler, žinot, sako, nesipageidavėms. Mm. Jis buvo išsiemis 10 štukų dolerių, man atrodo. Jis vis santupus iš Kauno banko bėgdamas. Tai Vokietijai gyvent šitie pinigai užsitaškė, kadangi daug žmonių buvo, ten 8 ar 10 žmonių visą jų familiją. Reikėjo, vienintelis variantas buvo varyti į Ameriką. Skolinas pinigus, Lietuvos prezidentas, skolinės pinigus, karočiai, iš ambasadorių, kad galėtum savo šeimą nuplukdyti iš Portugalijos į Ameriką, nes dar į Portugaliją reikėjo nusigauti, gyveno šudinam rajone, šudinam name, pirmam aukštą yra švedų šeima gyveno ir jo apsigyveno jo dukra, man atrodo, su vyru, antram aukštą jo sūnus su žmona ir vaikais ir tada jisai terasai kažkaip gyveno. Mm. Pastoviai sirgo, nes labai šalta buvo, šitakiu, kuriant Šaltą drėgną. Jo, tipo, jisai važinėjo, bandė visur. Amerikos lietuviai nenorėjo, kad jisai ten aktyviai dalyvautų. Nes Amerikos lietuviai turėjo savo politiką, tai jo. Tas politikas, pagrindinis ten lyderis, nenorėjo, kad Smetona čia jo daržą teitų, žinai. Tai buvo į Lietuvoj, taip, aš va čia kontroliuoju. Bet Smetona ten važinėjo, visoks lietuvių renginis, tipo, per jį ir keli straipsniai buvo išėję apie Lietuvą. Amerikos laikraščiuose. Ir kem ketvirtais, tai realiai 4 metai tik tai po pabėgimo iš Lietuvos užsidegė tą chatą. Visi spėjo pabėgti. Ir jisai buvo persirgęs gripu, laukia buvo minus 20 ir jisai kaip ir išbėgo, bet sako, blėt, ką aš stovėsiu, laukia tipo be kailinių, be nieko, žinai, nes komplikacija, nu tipo, reikia grįžti kailinis pasimt, grįžo pasimt kailinių ir uždalipdamas laiptais jo nukrito. Tai toks, blėt, prezidento fucking gyvenimas. Jo. Nors atrodo, turėjai babkių, turėjai viską, tai labai šeima buvo nuliūdus, kad niekam jie buvo neįdomus, tipo, užsienį. Atsako, Lietuvai visą gyvenimą. Aišku, mes žinom, kad jisai biškai ir diktatorius galimai būtų buvę. Autokratas. Žinai, autokratas, jo. Gal būtų pavirtis ir diktatorių, nieks nežino, nes tuo metu buvo populiar. Bet liūdnam, blėt, paskaityti, žinai, pirmo Lietuvos prezidento galą. Jo, ir laikas tada buvo. Ir aš skaičiu, ir aš galvoju, blėt, man tas, sen, nu, man tas pats būtų. Jeigu aš piščiu, išbėgčiu iš Lietuvos, aš na, uždušiu po 4 metų kažkur. Jo, išsiemi 2 štukų, blėt, 2 kartus tulumį pavalgyti.
Į bizą į vieną ratą suvaugė. Lietuvių, pasakė kažką. Vandens du nusipirk ir tada sėdi, blėt. Jo. Ir ką taba? Eis... Į Londoną. Davai, Helvydė, aš čia galiu bairis jums pasakot. Da, da. Į Londoną pabėgi. Į Londoną sėdi pabėgi. Į Londoną pabėgi, nori koncertus ir kai Lietuvoje gyvenai, va tada reikėtų. Jo, jo. O ne daba, daba tu man nebeįdomu. Bektoniškis įgyveni su visais. Ne, seniai, aš bektoniškas neafordinčiau, aš Peterboro seniai, aš Peterboro prie Peterboro žiedą tenai seniai, va taip, turėčiau kapišoną užsidėjus, blėt, vaikščiot, kur va nieks jo, jo braškis renki tą įstraukia tik nosis, mat iš nosis pažinti, blėt Oi, oi. Katlerį? Katlerį iš kaktos, kur nes išsitraukęs kapišoną. I don't speak. Vat jak, pamatė. I don't speak English, blėt. Nu, tai atvarė visgi į Peterborą. Sakė, o kur tas kur, va? Kur tas kur? Alkoholik. Alkoholik, kur? Kuprelis, kur muzikantas. Ne, va. Ne, Stonko jau pakorė. Ne. Arlauskas. Arlauskas šaika. Jau tai pirmi, tai pirmi, pirmi žingsnį, kas buvo, išvadavo celofaną. Jo. Lietuvos rusų partija. Jo. Sudegino Klaipėdai vėliavas Lietuvos. 14. Ir antras žingsnį, jo, ir tad trečias žingsnį Stonką pakorė. Išniekė, aš dar spėjau. 13. Aš dar spėjau, blėt, išsinešti. Ta, Peter, ta paleid. Bet tik į Peterborą buvo babkį išvaryti daug dėl. Sumašino. Gerai, padarom per traukėlį. Ne, ne padarom per traukėlį. Dar biški, aš dar irgi vieną... Prapjauti. Aš dar vieną prie viso šito irgi norėjau pridėti, kad lygiai tos pačios nuomonės buvau, kad blėt, nu, niekam mes niekur niekad nebūsim reikalingi išskyrus savo šalį. Ir man... Taip yra sunku įsivaizduoti, žinai, kad jeigu kas nors ateitų tą dieną X, ką visiems reikėtų daryti ir galvoju, ką darytų jauni žmonės ir panašiai ir apie jaunimą pagalvojau, nu, blėt, jaunimui gal ir pochų, žinai, tipo jaunam žmogui. Nu, jisai, kur prisitaikytų? Rimt? Jo, jisai prisitaikytų, bet kur, šneka laisvai, nu, žinai, jis... Bėbė, pasirodė, nikuja, šiandien tokį gražų straipsnį perskaičiau, jaunuoliai lietuvaičiai, robotų varžybose, išvarė... Sporto salį. Ai. Sporto salį, išvarė tarptautinės robotikos varžybos. Čia tie, kur laimėjo to sporto salį, ne? 100%. Buvo atrankinės. Ir dalyvavo Europos šiandien, ar pasaulyje, nu žodžiu, varžybose. Irgi sporto salį. Jo, irgi sporto salį, tai irgi. Ir išėjo prieš rusus. Tai irgi LRT skaita, ne? Ką? LRT šitas bargis. Jo, jo, jo. Tai lietuviai, sako, mes nesivaržysim su jais. Pasiėmė Lietuvos vėliavas, Ukrainos vėliavėlės, kol tie ten važinėjo, tie va taip stovėjo. Tiesiog protestavo į BBD. Gerai. Nu ir maladė. Nu ir zaibi. O ką jie būtų, Toyota atvažiausiam kontraktus iki gyvenimo gal davus, blėt? Pats Toyota. Tai, nu, nelmė, bet, blėt, atstovė. Ahujenai. Šaunuoliai. Šaunuoliai, tikrai. Nėra vardų, galim. Pasidžiaugti už juos. Rašysim, žinai, tokį plenką, ja. Sudėsim. Čia šaunuolik, pavardys rašysim ir kiekvieną kovo 11. O kaip sureagavo ten visi? Visiems poch. Gačiu, vėl tas nykštukinės valstybėlės išsitikti. Tu paskaitai, ksenį, ką rašo, kai ukrainietas tenisininkas nespaudžia rankas ja. Rusiam. Blėt, čia sports. Rusofobija. Jo, taip, visi ukrainiečiai čia tokie, blė. Jo. Čia ne medžiam suprast, blėt. Ne jums, kurva, medžiam suprast, blėt. Pasidomėkit, kurva. Medė jums, blėt. Ne jums medžiam suprast, blėt, kodėl mes rankų nespaudžiam rusam, na. Surfshark. Mūsų nuolatinis draugas, mūsų nuolatinis partneris ir bičiulis, kuris siūlo jums ypatingą nuolaidą savo paslaugoms. Dabar galite pasinaudoti specialių pasiūlymų su kodu. Vėl te patys gausite 3 papildomus mėnesius nemokamai. O kaip viskas veikia, galite pasiskaityti video aprašymę. O mes kaip naudojame Surfsharką, čia jau esame daugybę kartų pasakoję. Čia jau ne jūs reikal. Esam daugybę kartų pasakoję, tai yra paslauga, programėlė, su kuria jūs apsaugote ir savo duomenis, ir savo mailą galite apsaugoti, galite pasikeisti svarbiausią savo IP adresą, pasikeisdami VPN pagalbą ir pasiekti geresnį turinį, užsienietišką turinį, galite pirkti pigiau bilietus prisiregistravę, tarkim, kaip Vokietijos pilietis, galite netgi valiutą kai kur pigiau keistis. Žodžiu, daugybė pliusų ir privalumų, o svarbiausias yra saugumas. Ir aš manau patys supratat, kad tą dalyką išbandžius, pavyzdžiui, jūs
manau, kad taps gyvenimas nepakeičiamas, bet jeigu kažkas netikite mūsų žodžiais, pabandykite, dėl to, kad jie turi tokią platformos sistemą, kad jeigu jums nepatiko, jų paslaugos esate nepatenkinti, jums nesigauna, nepatinka ir negerai, jie turi 30 dienų pinigų gražinimo garantiją. Tai reiškia, kad gali mėnesį pasibandyti, pavyzdžiui, nauji kažkokie tai useriai. Nepatiko, nesupratot, neįdomu, netinka jums, tai susigražinat pinigus ir atgal, žodžiu, nieko neprarasit. Va, mes Oskars, va, pavyzdžiui, su Aistulė vakar. Galvojit, su lietuvišku fucking IP pažiūrės Oskars? Be šansų. Pažiūrės. Aš sakyčiau BB-Jaki gal. Jis BB-Jaki. Aš pasidariau Sietlą Vašingtoną. Žiūrėjom Oskars vakar. Ir kaip setliški. Pirmus keturis Oskars atsimenu. Poor Things laimėjo 3 iš 4. Atsimenu. Žinau, Emma Watson. Po to biški už... Bet gerai, po to mėgotinai. Kaip tu darai, papasakai viską? Surandi per kokį kanalą rodo. Taip. Nu, ne visi kanalai turi streamą, bet dauguma turi. Nu, pavyzdžiui, Lietuvoje... LRT, tarkim. Nu jo, LRT, ten kiti kanalai. TV3, ne, paprastai gali žiūrėti, ką tuo metu rodo per TV3 internete. Bet, pavyzdžiui, jeigu tu esi Lenkijai, tu negali žiūrėti. Neleidžia. Jo. Tai tu, o jeigu tu esi Amerikoj, bukčiom. Leido. Esi Amerikoj, tu naini ir tau leidži žiūrėti. Jeigu tai nėra nemokamas kanalas, žinai, taip pat kažkoks. Taip. Tai galite apsaugoti savo duomenis, galite apsaugoti savo elektroninį paštą, galite naudoti Surfshark antivirusinę paieškos programėlę, gali Surfshark naudotis keli jūsų įrenginiai, tai ir vaikai, ir seneliai, ir tėvai. Medžia, vaka, medžia. Medžia, viską. Svarbu, nepamirškite naudodami Surfshark naudoti ir mūsų nuolaidos kodą, kuris yra vėl tie patys. Daugiau informacijos aprašyme. Man estu pradeda patikti dainą Eurovizijoje. Ūdanero. Nežinau. Aš tik tai mačiau, kad švedai, tikri švedai, dainavo... Šveda? Luktelk. Kur čia matai? Švedijo. Švedijo tu buvai? Švedijo, nebuvau Švedijo. Aš mačiau, kad Švedijo per tik tuok dainuvo. Dainu, luktelk. Bled, mes kaip Eurovizijai nešakė. Dainu. Aš manau, kad Silvestras, žinok, bus pagal žiūrovus, tai bus top 10. Aš... Pasaulį. Ne, aš manau, kad Silvestras gali šiais metais atnešti pergalę Lietuvai ir laimėti Euroviziją. Būtų krūtai, ką? Taip, ant tiek pasitik. Silvestras yra... Silvestras. Kaip Monika Liu, ne, tik tai vyriškas. Ne, visai kitai. Visai į tą pusę. Visai į kitą pusę. 108 laipsnių. Žiūrėjau Salsamans, bet nieko neįdomus, tiesiog apie Moniką Liu prisimenu. O Lietuvos balsą, kodėl nežiūri? Aš TV3 vaikai. Žinai, kodėl gali Silvestras laimėti, dėl to, kad lietuviai yra... Bet komisija balsuos, komisija pusę balų duos, komisija neduos Lietuvai. Nu, žiek. Duos komisija, aš dabar kolinu, komisija Lietuvai duos 34 balsus, žmonės duos 185 balsus. Ne, duos ir komisija daug balsų. Bet tenkai po 500 surenka, tai kiek daugiausia? Ne, daugiausia... 200 kažkiek gali iš žiūrovų gauti. Ne, yra kažkas, yra 300 šitą ukrainiečių pradėmė. 300 ten suvirš galo. Nu, tai čia jau praktiškai maksimums. Jo, bet aš žinokit, aš sakyčiau, kad Silvestras gali laimėti. Žinai, dėl ko? Dėl to, kad gerą pastebėjau Reelsą, kur sakė, lietuviai yra TikToko filipiniečiai. Jeigu tik pamini žodį Filipinos, lygiai taip pat, jeigu tik pamini žodį Lithuania, tau bus pizda peržiūros. Nes komentarai, visi lietuviai labai nori. Dabar... Nes man išėjo, tas yra... stand-upas išėjo su to bičiu, kur New York'e buvau, man keli žmonės atsiuntė, o ačiū ten kažką, kad Lietuvą palaikai ten kažkokį... Kur apie Lietuvą, crowdwork'ą, tipo, iš kur tu esi? Apie lazeris tas, kur apie baterijas, kur? Ne? Jo. Tai komikas pašnekino lietuvį, jį paraustino, paskui tą įkėlė video, kaip paraustino tą lietuvį, tada pradėjo visi komentuoti lietuvaičių, kur vadukas, nieko nežinai, ir tada jis įkėlė kitą. Antrojo. Nu jo, tada įkėlė kitą, sako, mane užpuolė lietuviškiausiai, mane jėto, tiesiog lavina užplūdo. Nu ir aš, sako, pasikundžiau savo giminaičiams, nu kažką prie šeimos stalo pašnekėjams, sako, o tu žinai šiaip, kad tavo prosineliai lietuviai Lietuvos. Buvo, sakai, blėdė, aš lietuvis pasirodo pats. Ai, va taip grįžo ratas. Jo. Tai aš nepabaigiau minties dėl to,
kad lietuviai yra filipiniečiai tik tokia ir jeigu tik tai yra paminimas žodis Lietuva, tai engagementas labai didelis atsiranda pačių lietuvių. Tai žmonės tą pastebėjo YouTube, kurdami reakcijų video. Mm-hmm. Man atrodo, jų Looktelk yra daugiausiai reakcijų video. Kiekvieną dieną padu atsiranda. Jo, sukurta. Nes aš vis žiūriu. Aš jo, žiūriu. Jo, visas. Nes ar įdomu. Žmonės tiesiog pamato, kad tai yra easy peržiūros, easy komentarai, easy laikai, nes lietuviai prieis ir pasidžiaugs. Ir ne jų čia, tai yra promotinama daina. Augimas didelis. Jo, nes kas yra su Silvestro daina, tai pirmą kartą tu ją išgirdė Zaibys jinai, bet jeigu tu trečią kartą jos klausai. Urva, ten reik žodžius įsiklausyti. Bet ten žodžiai kokie liūniai yra. Žodžiai. Apie meilę. Ir apie naktinius klubus, narkotikus, ten blėdė, aš jau, ar aš vis dar gyva, aš buvau jau sukūręs tą dainą, man atrodo, prieš 10 metų, ar aš vis dar gyvas, aš, tas man tai varo namo, look, tilk. Jo, jam nereikia šokti, bet jis dar nori šokti. Bet tai čia yra apie narkotikus, na, tai. Ar aš čia kurva, aš čia svaigs, brašo, man bėgi, ne, ten yra daug referencijų. Tell me in the comments, what does look, tilk mean, ir ten kokia merga, čia apie meilę, apie jo savo partnerį. Dude, čia apie dragzus, blė, tiesiog, kai bičas išmetis ratų, nahui, čia, nežino, ar jis dar gyvus, nori, kad tu neišeitum, nes jis vienas nenori būti. Čia kiekvienas vertina pagal savo sugėdimo laipsnį. Jeigu Katlerį tau taip atrodo, tai aš atsiprašau, tu turi šiek tiek bėdelių, gerai. Turi, blė. Turi... Man pritarčiau. Aistė turi bėdelių, blė. Tu tokį su manimu. Jo. Vakar šnekėjom dar su vaikais apie bažnyčią. Greitai prabėgam tas temytas, kurių dar nepalėtėm. Sakau, krikštytis reikėtų. Ar norėtumėt krikštytis, pransą? Aš tai tikiu Dievą, Cecilija, aš taip. Kažką, žinai, pradėjom šnekėti apie instituciją. Gelminė pasijungė prie diskusijos. Matėt naują tyrimą apie kunigus Lietuvos yra padaryta redakcija. Jo. Kad tipo iškeli visi vidutiniškai po 8-5 nuo krūtinės. Jo, pats gražiausi dvasininkai Lietuvoje. Ne, išėjo naujas video, aš žiūrėjau per atostogas, klausiausi tiksliau per atostogas. Ten per instituciją yra. Eik tu, nakui, apgaudinėja senų žmonės, persirašinėja turtą. Tavo žodžiai, sen. Čia tavo, bet čia tik tavo nuomonė. Ne, čia... Pasakoja. Nesraipsni, čia yra liudininkų nuomonė. Liudininkų parodinkų. Jo. Nieko. Dabar, žinai... Nieko nesakyk, rolkai. Ne, nesivelk. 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 Geriau apie politiką. Na. Kryžis. Šitą temą man kryžis. Ir... Ne, būtinai pasižiūrėkite, kas dar nematėt. Vardant tie kažkaip duona. Kas redakcija reikia. Redakcija, parašykit jo, bus labai įdomus straipsnis. Nu ten ne tik, mes galvojam, kad yra pedofilijos tik tai problemos, vaikų išnaudojimas. Pedofilija mažiausia problema. Sen, ten yra labai didelė problema. Kaip promoguoja jinai. bet, pavyzdžiui, turta, pinigėlis. Jo, pinigėlis. Tik, kad nepadarysi pedofilijos. Sen, kaip jie gražiai moka išvilioti iš močičių ir iš visokių žmonių su šiokia tokia negalė menedžinimo turt sklypus, patikimus. Jo, neleisk mūsų gundyti. Pizda, žinokit, paklausykit. Sėdėjau, žinai, kur klausėjus ir nervus ima. Nu ir šiandien gražuolis, pranas, ne mano. Visuotims pranciškus. Vėl, blėt. Sako, Ukrainai reik kelt baltą vėliavą, turėjo drąsos. Tavo... tada apsiausta reikia turėti drąsos, blėt, nes nešnekė tokių nesąmonių, what the fuck, kas įvyksta, ne? Ne šiandien, man atrodo, vakar jau. Vakar, jo, leptelė ir tokių nesąmonių. Ten šitas, kad reikia imtis taikos ar panašiai, bet... Ne, kad Ukraina turi turėti drąsos iškelti baltą vėliavą, tai čia yra tas katalikiškas, krikščioniškas, gauni per žandą, atsuk per kitą žandą, jo. Tave išreipino, vaikai išreipino, atvest kitą vaiką, ne. pagal bet, mūsų švenčiausiai tėvelį. Liūdna, pasakyk, labai liūdna. Atsitrau, tipo, išeikit, arba, nu, kodėl jisai iš visi, kur ukrainiečius kreipiasi, žinai, dėl to, kad reikia pagalbos ir palaikymo, jis aiškina, ką darai dabar. Mane, blėt, prie asfalto marozas prirėmis, dar kažkas pasiduok, man tai pasiduok. Nesipriešink. Vardant dievų, nesipriešink. Duok pirk pušką, jam į galvą, blėt, kad žinai, kur būna, kur akmens visą laiką, tą vieną akmenį bando ir stojo draugelis, dar patraukis tą akmenį,
pasiduok, sen, pasiduok. O, neimk to. Matai šviesą. Eik paskui šviesą. Duok to akmenį. Tai nusprendėm... O, jis kišas, švies... Nusprendėm vaikų nebekrikštyti, nes bažnyčia toks, tokia institucija pasidarė manipuliatyvi, babkių norinti, mokesčių nemokanti, atsakomybės neprisijamanti ir dar meluojanti nuolatot. Nu. Ir dar žinai kas? Ir politikai labai saugoja bažnyčią, nes bažnyčioje gali jie daryti parašų rinkimo akcijas, atsistoja ten būtinai leptelėt vieną kitą žodelį, už ką reikia prabalsuot. Aš žinai, ko nori tikėti, blėt. Taip yra nesąmoningai. Aš noriu tuo tikėti, ko šmukis tiki, blė. Kas jo yra? Kas yra šmukis? Triusikai baltieji. Kokį jo religiją? Aš noriu taip gyventi, kaip jisai gyvena. Budizmas. Budizmas? Kas yra šmukis? Aš... Rūp, lyderis. Jis... Jo, aš, jisai atrodo susitvarkis gyvenime. Jo, jokių, blėt, jisai dabar vertina paprastus dalykus, kiek girdėjau iš dainų. Anksčiau jisai kažką kitą, atrodo, paklausai tos dainos, nu viskas, blėt, žmogus žino, ką daro, žmogus susitvarkis, blėt. Bet aš kaip, žinok, tu, taip kaip čia. Aš tai tikiu, kad jie susitvarkis. Idealizuoja jį, bet aš taip tokių gražių žodžių negirdžiu iš šiaip aplinkinių žmonių. Apie jį? Mhm. Ar iš manis? Apie jį. Tai gal žmonės debilai yra visi. Žmonės nesupranta. Labai išlepintas berniukas. Vis, ne, aš mūkis achujeniausias, blė, aš su jo, bandysiu kažkaip jo draugų elektoratą, na, achuj. Gal, galės dviesi atsispaudimus daryti. Darysim ir podcastą darysim, čia jau čia būtų įdomiausias podcastas. Nuo Panevežė iki, nuo Panevežė iki Milano. Jo. Mado savai. Ir nuskrisim, blė, ir į Milaną. Jis turės papasakot apie Milaną, aš kur augo Milano vietoj, kurioje. Ai, blėt. Blėt, žiūrėjau, kadangi žiūrėjau Silvestro reakšinus, galvoju pažiūrėsiu senesnių dainų reakšinus, taipo, nes pilna irgi yra rūpų reakcijų, Monikos Liu. Bet čia tik paskutinį metą pradėjo populiar daryti. Aivaro nėra, ne. Ne, tiek seniai nėra. Tai įsijung ir yra tokia, nu, dažnai Eurovizijas tos gėjai daro. Eurovizijas daro gėjai, ar reakcijas daro gėjai? Reakcijas daro. Ir Eurovizijas. Viskas daro gėjai. Žodžiu, čia yra jų olimpinės. Produkt. Jų olimpinės kraštis. Tai įsijungiau la. Tai tokie du gėjai buvo, nu kiekė, blėt, krizeno, žinok. Patikė. Aš, nu kaip žiūrėti, besijekinti vaiką, blėt. Jo, iš pradžio jie taip žiūrim. He's very handsome. Ir tada jis tą pradėjo. Aš taip nuoširdį nežinau, ar žvengim, bet nu, gyvenime, kai tiesiog, žinai, ir galvoj, blėt, ko man trūksta? Sen, kad merga, va taip, atsitrauti gražiai, va taip padaryti. Nu, aš iš tavęs taip juoktasi nori? Ne, aš noriu tokį... Jis nori juoktis. Yra juoką, blėt, turėti, kaip 4 metų vaikas pamatys, kad aš iš nieko taip nebesiekisi. Pas mane tam suma kažkokį širdį, kas Aš šitojus taip jokiuosi, tu neperėjai, nesustok. Aš nekui pamatau šitą, man grūs zimą, blėt. Jis nenori juokti, liūdna. Ne, žiūr, blėt, nu ką iš kurvo, iš ko iš žiūrėjai. Bet tave tie gėjai sunervina, ar visi tie gėjai sunervina? Ne, tas juokas man sunervina, blėt. Užpavydėjai. Tas, jo, užpavydėjau, kad aš nebestoks ir aš niekad nebebūsiu. Šiaip mergų juoks, kai tu esi namie ir pas tavo antrą pusę ateina draugės ir jis žvengia, vieną kartą nusižvengia, perina šurpulys, sunervina. Antrą kartą, blėt, nu ką jis ten tiek žvengia? Nebūna taip, kad... Ne, aš esu draugis. Juoktis. Ai, draugis vis. Man mergų myžiokis, kur žvengia, be persia. Man vienintelis. Aš pačiau dabar, Lebronas Džeimsas buvo pažiūrėti kažkokio varžybo ir jis taip sėdė ant kėdės, žinai, toks didelis keliai va čia ties barzda jam. Ir kažkokios dvi panos sėdi šonu, bet ne varžybas žiūri, nors kortsaidė sėdi, o jį. Ir viena iš vienos pusės, kita iš kitos pusės, ir jos ten kažką. Žinai, kur? Ir memą matėjai tą, ne? Ir kažkoks yra ten memas. Ir jis, žinai, jos kažką paklausė, jis, bum, man tu si vieną žodį pasako. Ir vėl jos.
Jo. Nu, tai kodėl, aš mačiau kad... memą, kad grįž pa žmoną ir jo žmona klaus, tai dabar tu dar ir komikas? Ne, buvo toks. Jo, jo. Daug, daug memų yra jau prikurti iš šito dalykėlio. Bet mane, tai pavyzdžiui, man čia gal yra kompleksas iš mokyklos laikų, kai tu sėdi suolė vienas klasėj, ar ten trys bernai ir mergų dauguma ir jos visas... Žinai, ir toks... No, ir tu nori išgirsti, ja, ir tu žinai, kad iš tai aš žengiu, tu žinai, kad apie tai aš žengiu. Nu tai pasakyk, ne. Aš nebemoku krizent, sen. Aš nebeturiu blėto tokio naivaus krizo, jo. Man, aš mačiau, kaip tu krizinai Meksikoje, sen, išsijudint. Aš krizen, man reikia išjudint. Man reikia finansiškai išjudinti ir reikia humoro prasme. Ir hedonistiškai. Turi pavalgyti, išgerti. Žinai ką, aš išvadus pasidariu, kad man už alkoholio pagiris yra daug stipresnės pinigų pagiris. Jeigu aš vieną dieną, man patinka, aš vieną vakarą leidžiu, sen links, man babkė saina, kitą dieną sėdi. Na, blėt, čia tu rokė kurba. Penktanį restoraną nuėjai. Ai, hėdžyje buvai. Man, aš blaiv sėdžiu, blėt. Na, aš vadariu. Blėt, bet kam tu savo tiek kankini? Kodėl? Aš... Kam tu įėjai tą trendiškiausią vietą Vilniaus? Aš klausiu, kam aš, blėt, tik kodėl aš stabdžiu neturiu ant pinigų, blėt. Kodėl, jeigu aš galvoju, kad jau šiam eurų išleidau, kodėl aš galvoju, kad man dar šiam reikia? Kodėl aš galvoju, kad man pinigai laikas? Nes smagu, aš... išleidai šiam, galvoju, blėt, kaip zaibys, koks geras jau. Davai, kad tik nesustot. Davai dar. Kad tik nesustot. Jo. Davai, dar. Priklausomybė. Šarūnas. Dar teriukas. Šarūno tėma. Aš nebenoriu namo eit, aš noriu sėdėti, leisti pinigus. Vyno dar. Bet... Desertą nori. Atneškit tu, atnežinu tu, kur sutrumu ir vagiu sutrumu, tokie ir skurgytas. Ir mažiuko. Ten po 24. Dvigubą espresso norėsi? Dvigubą espresso norėsi. Ir espresso labai tinka konjakas. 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 Davai, davai. Seni, leidu, babkis, kuro. Ir seni išėdinėja. Vis tušis restoranas ir ką. Vis jau, o tu pabūnum dar. Ir tada ketvirtą nakties atsikeli. Rėminį graužį, senį. Rėminį graužį blogą. Galvo, na, aš tiek valgiu ir geriau. Ne, apie pinigus. Čia grinai apie pinigus toks, kur žiūrėjau. Bet ir viskas, taip, graužia. Ir tada paskaičiuoja, ble. Bet įsijungi revoliutą. Pažiūrėk, bitcoin kiek pakilo. Ačiū Dievui. Pažiūrėk, aš tu pervedžiau šiandien, iš atsigavęs. Ne? Gerai, pasižiūrėj. Nesijaučiu jam tokius. Ne, pasijaučiu. Kapeiks. Jo, ir kitas dalykas, kurį... Čia 100% yra. Aš esu normų žmogus. Man reikia dasigyventi iki tam tikros normos. Pavyzdžiui, man taip galvas, kad vis... Man reikia iki tam tikros normos. Vis mano ten išėjimai pavalgyti arba kelionės vis brangesnės, nes aš pats senstu ir man reikia čiaisint tą dragoną. Jo. Bet kai tu išvažiuoji, tu gerai. Oro uosto paslaugos vežimėlis papildomai viskas kainuoja. Tai kai išeini restiką, tu būni smait, gerai. Tiek pinigų yra jau man norma, ne? Jo. Jeigu tu išeini pavalgai ir sutelpi tą normą, seni. Fucking zaibys. Mes sutirpau, dviesio saistą, žinau, kiek mum kainuoja. Jeigu mes neviršėjom ahujienai. Kiek kainavo hedžiai vakarienė? Kiek kainavo hedžiai vakarienė? Mes su Marku tik tai kokteiliukų buvom. Ir nieko nevalgėm. Valgėm kelių. Tik išleidus 105. Išleidau 100. Se labai brango, eik tu. Bet... Ne, aš dar nebuvau, nes nėra vietų. Aš tai neturiu kada. Bled, nėra vietų. Reik savaitį į priekį išsakyti. Neplanavau, bet... Ir kai tu išleidi, pavyzdžiui, vadėl ko Meksika man buvo toks... Reikia. Okay. Reikia. Kai Meksika, nes aš dar tiek nebuvau išleidę. Čia buvo, dabar jeigu aš varyčiau kitą kelionę ir išleišiu tiek, aš jau biškį ramesnis būčiau. Aha. Nes aš jau esu šitai teritorijai buvau. Aš jau buvau šitai teritorijai. Tu kaip po pirmos injekcijos dabar yra. Aš iš krevetis. Tik kūnių prisigamina. Aš pirmas šotas tiesiog. Pirmas tas, bam. Taip. Nes čia naujas vyras, man kai vis daugiau reikia išleisti, naują lygą yra. Ir aš nežinau, kaip dylinsu. Sėdžiu, blėt, neramu, visiems jėkingu, nakui, man prakaitis muš. Aš už krevetį 7 eurų. Simptomai ne. Už šešit krevetį 7 eurų sumokėjau, blėt, man jau laužo kaus. Aistas, ko tu žvengi, blėt? Žinai, kur tu sėdi, aistas, gelminė, ko tu žvengi? Turėtum palaikyti mane. Aš jau, pinigiau, skriu.
Bet jau biškį plėti horizontus, plėti savo visą šitą meniu kainyną ir kažkaip susigyveni. Yes. Precedentas atsirado. Prieš du metus aš nebūčiau pagalvojęs, kad aš galiu su Mark išėjti išleisti 100 eurų. Aš būčiau, blėt, eis... Aš prieš du metus nebūčiau pagalvojęs, kad Mark gali išleisti 100 eurų per vieną Nu va, laikai keičiasi, na. Tai yra hangoveris pinigų, bet ir yra patika. Naujų horizontų nustatymų. Patiko ten tie kokteiliukai aplink. Kokteiliai, huijeni, blėt kokteiliai. Yra pas juos atmušta ranka ir geriu kokteilį. Pavyzdžiui, geriau sakę su jasmine tea, šalto rūkimo arbatą, šalto mirkimo. Išgeriu visą kokteilį, atrodo arbatą gerai ir tada... Bam, toksai. Ir tada aš jau galiu žiūrėti rūp ir žinai, tas krizis tas toksai. Bet mano gyvenimis yra, jis yra, jau jeigu tarkim 0% girtumo ir 100% jau koma, tai tas hi-hi-hi pas mane yra nuo 5 iki 12%. Čia vadinamoji viena bosko staurė, mama. jo, viena taurytė. Ir anksčiau mano gyvenime, kai... In my 20s ir early 30s, jisai būdavo kokie du alaus, nu, tipo, pirmas alaus padaro tą krizenimą, antras alaus palaiko, trys alaus jau biškį sodina. Dabar senė, ties pirmo alum, ties pusę aš jau pradėjau krizenti, ties antro man jau Skurą, blėt, kur čia ką čia daryt dabar? Kur jis kaip rusas pasakoja, meluoja, piešia, aš atsimenu, mes į Šilutę važiuojam, man vien salaus atsėdi džeko, kur va iš tos, žinai, dirtbag, džeko išsitraukia, trikšt, sėdi man. Ne, tas ir yra. Baza palaikom, vieną, 10 kilų pravažiuoju, antrą, dar 10, jo. Baz, gerai, biš, stoja, tėvynio sąjungos, kažkokiam kavinį, cepelina. Fū, biš, nusileidė vėl. Vėl, jau atvažiuojame iš Šilutę, bonkė, tušė, kur 0,5. Čia, žinai, kai mėnesį nebūna, nu, tipo, su draugai susitink. Tas irgi lemia, irgi užsibildapin turi. Jeigu, pavyzdžiui, ketvirtadienį buvo visų draugelio, ne, kažkur, ir tada sekmadienį jau nebeužsikūris. Jau trys dienas tik praėjo, aš jau nebemoku to tokio, žinai, kur. Išgersi alaus, jau tu vieną išgeri, gal, gerai. Jam nebėra ką aš nekėti, jau reikia eit pažiūrėti kambarį Carson. Kuo ilgiau... Tokia yra. Kuo ilgiau, nes pirmas vakaras, kai mes Meksikai nusileidom ir važiavom, Ahujeniausias buvo. Prasme, aš buvau mėnesį niekur nevaris, sen visiems šotus galėjau pirkti, blėt, ką nori daryti. Aištį, blėt, Bet yra tas atvykimo malonumas, sen, yra tas... Ir tada per visą likusią kelionę aš nebečiai. Stonkus tai jis moku palaikyti tokį... Aš jau atvažiavom galvo antrą vaibą. Dieną. Dabar dar linksmiau, tas jau. Ne. Man nebebūtų. Išnaudojo. Man, aš pirmą setą žmogus. Aš sulašiu pirmą setą, viską atiduodu. Ir antras jau kai bus, o trečias, jeigu laukite, aš jau... Tai davai, taip reikas. Aš jau... Taip reikas, neįna, žiūrėjau. Seni, trečio, aš jau... 4-0, aš jau... Ai, blėt, kuoja. Kur net mačio nebenar baigsiu. Ne, kur. Gydytoja. Mantelį. Biškį pamasavo. Lyja, blėt. Jo, biškį pamasavo. Aš šiek nuėjau dar specialiai. Galvoju išmušti. Jo, nu gerai, ein dar pažiūrės. Prasar... Reik pagulėt. Reik pagulėt. Jau viskas jau. Varkia, problem. Aš trečią setą gyvenime. Aš trečią setą tenisį gyvenime nebaigčiau. Pirmas būtų 6-2, tada 3-6 ir 0-4. Ir aš traukęs, na, vis. Rankiniuką. Jo, gerai, turim temą, ne, iš garsio serialo. Turim porą temą, jo. Seinfeldus. Ir šiandien turim daug sektos laiškų. Kiek ir. Lezaibys, paskaitysim apsektytę. Įdomu. Tai labai porą klausimų, kokių ištrauksiu, ne. Man labai vienas patiko, viena idėja. Žmonėm, kurie tingiai įtbalsuoja. Aš sakau, vis tiek nieko nelems. Larry Davidus turėjo savo kandidatą, už kurį baldėlino, ir stovė eiliai, ilga eilė. Jisai taip prieki stovė, bičiu, sako, už ką balsuoja ten, už tą. O, aš už kito. Davai pisam iš eilės tiesiog. Ir viskas, žiūrėk. We cancel each other out. Mes vienas cancelinam kitą. Jo. Ir varom namo, nebestojom. Man šitą idėją huijonu pasitikti. Bet žinai, šitą idėją turėtų būti
kad jinai suveiktų, kažkaip turi sugadinti balsavimo biuletenius. Kodėl? Kad vis tiek žmonės atėjo, nes tada, kad nesiskaičiuotų procentas. Procentas tas pats. Ne. Jeigu tu ateini balsuoti, bet sugadini biuletenį, tavo tas procentukas bus prie sugadintų biuletenį ir jis nesiskaičiuos kaip bendras tautos balsas. Nu, tarkim... Nurašysi tiesiog. Jo, jis tiesiog bus nurašytas. Na, 100 procentų skaičiuos, o nuo 99. Bet tai koks skirtas? Jeigu yra du kandidatai, čia kalbam apie du kandidatus, ne kai 20 partijų yra. Okay. Kai yra prezidento antras turas, ne? Jo. Tu čia bandai sugalvoti savo priežasį eiti balsuoti. Aš noriu, kad tai būtų, kad tai būtų ledžių dalyk. Bet tai negali taip daryt, ble. Padarai grupį. Kuro, mantelį, ką tu darai, mes, na, mokam, kiek mokam LRT tarnybai, kad mus prižiūrėtų. Tu dabar per didžiausią žiniasklaidos priemonę Lietuvoj prieš balsavimą nuteikiniai kovo 11 dieną. Kovo 11 nieko bendra neturi su balsavimu. Kovo 11, ja, net ne kovo 11. Turi, yra ne, grupė. Neturi balsavimą. Landsbergis, blėt, skelbė nepriklausomybę, neturi balsavimą. Tai jis jau, a kas jį išrinko, blėt? Ne, aš, ne. Lietuvo žmonės, blėt, išrinko. Vakas išrinko. Pasidarai grupę. A tu rinkai, tu dabar įsėti propagandą savo šneki, kad balsuot nereikiai. Aš sakau, yra alternatyvas. Sąžinės turėk. Yra alternatyvas. Konstitucija paskaitė. Visi laimė, blėt. Kamščių mažiau, karočia. Balsų, balsų mažiau. Klaidų gali, kuo mažiau balsuoji, tuo mažiau klaidų gali. Jo, užtenka 500 debilų, kad švenčianienė Lietuvos premjerė būtų. Mes vis vien kits cancelinom ir tą dvarą tik tai lenkai, blėt, balsuot Vilnių. Ne, bet, ne, bet kur, yra dar kur yra realus minusas? Kad tarkim, aš sutariu su Rokeliu, nes jis tikrai nebalsuos už tą, ką aš balsuoju. Jisai už Nausėdą 100%. Aš antrame etape, tarkim, ne už Ausėdą. Ar ne Rokeliu. Ir mes sakau, žiūrėk, Rokeliu, niekam nesakyk. Rokelis iš Vėgelio. Niekam nesakyk. Bet žiūrėk, čia mes... Iš Vėgelio, Rokeliu? Aišku. Rimtai. Teisininkų. Aš teisininkų. Gražas. Tiesiog susirandi vien žmogų. Jokių grupių nedari, kad ten važiuoji vežu, žinai, kur taip, 5000 štai. Nes grupė čia nėra patikima, nes galit vis tiek žmogus nait nubalsuoti. Ir tada tu būsi durnelio vietoj. Mm-hmm. Turi surast patikimą žmogų. Kuris tikrai ištiesė žodį ir jūs tiesiog sėdit ir turit sekmadienį. Žiūrėk, bet du dalykai. Pirmas, tai man atrodo, turi būti tam tikras skaičius žmonių balsuojančių, kad balsavimas iš vis skaičius. Ką jam reiks, jie ten dar parašyti. Antras dalykas, tai tu ką tu siūlai, yra prieš konstituciją, o antivalstybinis. Jo, antivalstybinis. Nu gerai, net propaganda. Čia hipotetinis. Tada. Aš tai... Nežiūrėk. Aš čia konstituciją... Nu kiekvienas... Bet tai nėra privaloma balsuoti. Privaloma. Tai yra pareiga. Ne, tai yra galimybė balsuoti. Ne. Taip, va, nori balsuoti, balsuot. Ne, tau duoda. Ne, tavo kaip piliečių. Pareiga tavo. Tavo pareiga yra, kad tu džiaugiesi visko, tuo, Žiūrėk, bet tu nebalsavai ir tu neįsi balsuoti, bet kitiems nori balsuoti. Aš visada balsavau, aš tik dabar galvoju, gal kitą kartą nebalsuoju. Kaip nesimai. Aš iki tol visada balsuodavau, kiek galėjau. Ne, tu privalai balsuoti. Aš to įgalėjau. Kiek iš lovas galėjau pakeisti. Galėjau? Čia balsuoju. Mintim, širdim. Kas nukenčia, blėt, paaiškinkit. Kas nukenčia? Kuo, blėt? Kur? Viskuo, kurva, nukenčia. Kad aš sekmadienį, blėt, fuliai įsijungsiu, pažiūrėjau. Jo, ir vietoj tavęs ateis kitas balsas. Ne, tik aš sakau, kad neateis. Aš sutariu. Jis ateis. Ne, aš gal jį pas save pasikvies. Ir mes kartu fulę žiūrėsim. Tai geriau tu sakyk, varam prabalsuoti. Gerai, Aistė už Vėgelę, 100%. Aš ne už Vėgelę. Ir aš sakau, Aistė, neinam balsuoti, neinam. Kur Lietuva nukenčia šitoje vietoje? Nu, kad tu galėtum nait ir prabalsuot. Žiūrėk, tu, tai kas, bet jeigu savo kandidatą... Tu po vieną, jeigu tu paimi vieną, ten įdedi vieną, ten O jeigu trys, pats o jeigu trys kandidatą? Ne, trys jau tada nebeveik. Aš kalbu tik tai apie antrą etapą prezidentą. Aš tai manau, kad vis tiek reikia balsuoti. Nes jis kurva matematikos nesprantat. Nu, taip. Dėl to pas mus podcastas ir laikosi, kad matematika tvarkai. Matematikas paskutinis. Grinai, algebros, blėt, podcastas. Kurva, aš jums, blėt, Seliai, jisai jums, dabar sako, ką man, blėt, vakar per interviu Tarzanas. Minusas ir minusas yra pliusas. Vat jisai čia sako. Taip ir yra, blėt. Seniai, aš jums realiai keliamosis metus. Aš realiai išradau keliamosis metus, dar vienus. Tu šiaip net negali realiai tokių dalykų šnekėti, kurio net humoro prasme. Kas keturis
keturis metus mes gaunam vieną laisvą dieną. Dabar paims debilai tie, kur tave kritikavo, dėl to, kad karvės tešmenų nežinai kie. O, o, ką ir sakys, teisybė, sako. Grįši į jų. Nebent tu čia kurva trolini ir skemini visus ir sakai jiems, kad neįtų balsuoti ir visi kiti eitų balsuoti. Jo. Aš sakau visiems visiem tiem, kurie balsuosit už Vėgėlę. Parašykit man ir mes neįsim balsuoti. Aš neįsim balsuoti ir jūs neįsim balsuoti. Mantelis jums. Visi parašykit. Man tinka. Dešimt Vėgėlių prieš tave vieną. Žiūrėk, Mantelis jos nusives visus, ble, bet čia irgi papirkinėjom. Čia irgi antikonstitucinė veikla. Mes nesakom, už ką balsuoti. Mes sakom, nebalsuoti. Eik tu, na. Jeigu tu mes taip nesakom. Jeigu už Vėgėlę, sudė, mes nesakom. Ten sėdi su Lietuvos maikė, kurva šeimo manšys. Didžiausia su Lietuvos maikė, jeigu tu nematai, didžiausia gėda ir daro Lietuvai. Su Lietuvos maikė, blėt. Turkijai. Tai aš kerė. Čia yra dalis kerektorio, blėt. Paaiškit, tu, blėt, žmonėm. Yra daug, kurie supranta humorą, yra tokių, kurie nesupranta humorą. Gerai. Bet tu sėdėjai, galvoji, kaip išvengti po balsavimą ir sugalvoji tokį paprasčiausią variantą. Ne, aš galvoju, kad bahūrai esat, blėt. Aš žiūriu, sigūrėjau su bobom. Gerai, einam per kitos temą. Aš irgi ne... Peršyk! Peršyk! Tu kurva, gali paaiškinti, tu kurva matematikė, bališkolė, nakui. Visų pirma, balsai jau yra suskaičiuoti, jau dabar yra suskaičiuoti balsai. Jau aišku, kad jie balsavo. Pirmas dalykas. Pasidomėjai, ses kaip niekad, blėt. Šią savaitę nieko nevykia. Kūro, kaziuko mūgės, blėt, atvažiavo, nakui. Kažkas patikės. Nu tai gerai, tai visad kažkas kažko patikė, blėt. Eik tu, Mes, karočiai. Davai. Sakyk. Aš žinau. Tu galvoji, kad tu laisvoji Lietuvoje gyveni, pasirodo to nedraugai. Aš galvoju, kad mes šių kurvą iškovojom nepriklausomybę 94, žinai, kur datumė, kur datumė. Kaip Putinas, žinai, 89-ais. Ble, žiūrėjau, mes 1-5-2-3, ble, esam jau nepriklausoma valstybė. 1-2-5-3. 1-2-5-3, taip, taip, na vis. Gerai, dar pamėtyti jum idėjį. Davai, tik pamėtyti. Gerai. Gerų, gerų. Bet reikia sukilti su ginklu prieš valdžią, gal dar kažko kitą. Bet savo poziciją iš karto. Sen, reiks ir sukilsim, blėt. Reiks ir sukilsim, dar vieni tokie rinkimai. Aš noriu valgyti. Mano vodų, blėt, ir man šalta. Jo, na. Gerai, paprasti, ne apie antivalstybinis reikalus. Mano vodų, man šalta ir aš noriu kariauti. Noriu sukilti, blėt. Aš noriu sukilti. Tau temperatūros pirmas sukelk. Dėl per restoranus. Dėl sąjūdžio. Kaip galvoja. Kaip jūs žiūrit? O jūs yra į partijos, tu norite tai daryti? Prasideda. Ne. Nežinočiau, ką sakyti. Dachui, aš nekėt bazarin, blėt. Jeigu aš norėčiau renginis vesti, aš įvesčiau renginis. Jeigu norėčiau kiekvieną savaitgalį varyti ir pizdėlinti su mikrofonu, blėt, prieš 300 žmonių. Čia ne mano dalykas. Prieš 25 žmonės retalį. Saliai, blėt, tiesiog kažkai. Aktų saliai, kur robotikos čempionatas vyks. Sen, kaip nuobodu tas agitavimus jau čia ir kur tą patį per tą patį turi pasakot. O jūsų tie kurva čia plepalai ne tą patį per tą patį Landsberginį. Blėt, jokur susigalvoja realybę, blėt, ar tu bandai ją prakišti? Ach, na, kaip būdina šiandien. Jo, bet žinai kas, bet 99% jūs supranta, kad jie pisų protą jaučia, ne? Kas tokie? Manau. Baitis politikai? Jo, jo. Aišku. Manau, kad jie alternatyvioji visatai gyvena. Jo, susikūrė savo realybę, kad visok. Yra tam tikri politikai. Nes kurio kitaip negalėtų įtikėti, nu, tu turi be galo tikėti ir aš... Aš, pažiūrėjau, stebiuosi, kaip žmonės moka taip meluoti. Aš vis dar seniai laukiau, kol Skvernelis susižvengs kažkurioje vietoje. Kuris pašnekšė. Ne, gerai. Gal šitą iškirpti? Jo, ne, iškirpti. Rakelį. Jo, gau. Aš jau biškiu pats jau savi. Ne, ne rakelį iškirpti, kokį Skvernelį. Taip, jo, jo, rakelį, gali šitą, kur susižvengs. Šitą nereikia. Gerai. Taip, tai... Konservatoriai. Tai viską padarė. Kur, palauk. Eik, na, kaip jėksia. Nu va, į myžiokį sužėjo dabar. Bet žinai kas, aš nebegaliu žinių žiūrėti. Mano visas dabar naujienas yra tik tai iš portalų, nes
Nu, neslėpkim, blėt, sunku bežiūrėt, nu, tikrai sunku Ukrainas tas naujienas žiūrėt, nes čia buvo pasitinių metų tokių liūdnų, blėt. Nu. Dabar anksčiau būdavo dar kažkaip praskiesdavo su kitokiom naujam, ten Tigris gimė kokia Kinijai, blėt, dar kažkas. Ba, dabar jau net nebe, jie dabar net nebeskėdžia, jau nieko nebėra to, kas... Sportą irgi, o pasileidau savaitės naujienas, dar pasižiūrėsiu. Jį pusėjau. Su vaikais apkasus darom. Fortas tą, nu, mokinamės, ką seniai, kaip... Blemba, ir taip, žinai, toks galvo pizdų, ne? Tai, žinai, kur buvo tokio tamsu pasidarė, taip sunku, žinai, kur taip net galva apsisuko, žinai, kur būna nebesu... Taip į savo mintis pasinerė, jau suprantu, kad nebesu vaikai žaidžiu, tik tai klausausi, pradėjau kažko nerimauti, perjungiau kažkokį kanalą, galvojau, reikia... Anxiety man kelias. Žinai, kas yra, aš dabar jaučiuos, ar esat buvę, aš tai esu kaimietis buvęs tokia situacija, kai tu važiuoji mašinoj, gale, su penkiais draugeliais, prieki, du priekiniai sėdiniai ir girts vairuoja Audi silkę ir žvirkelių naktį pisa ant šimto kem. Iki degalkės. Ir visi žvengia, visiems viskas zaibys. Ir tu irgi jau bežvengi, nes nuo tai jis nieks nebepriklauso. Mm. Ir tu jauti, kad bet kuriuo momentu jo pysi tas nekui bus, ne jums medžiam suprasti. Diržą prisisegi savo. Jo, diržiuką prisisegi viens pats ir... Kiti neprisisegi jo. Ne, sen, nu kur tu? Po 16. Jo, kur prisisegi diržą. 15 metų. Sen, kur prisisegi ir draugelis sen, sen tau nepadės. Jo. Šitas diržas. Bet... Davai, kur, valdi, blėd, neliek. Kur, vis gerai yra. Ja, važiuom, pohui. Tai žinai, ką aš apie politikus norėjau pasakyti. An kiek neįdomu jo žiūrėti, visada tik parodo marmuzę kurio ir žinai, ką jis sakys. Mm. Žinai, kurią pusę palaikys, žinai, ką kaltins. Prasme, an tiek yra nuspėjamas kiekvieno žodis, ką jis sakys, jeigu pakankamai jau esi žiūrėjęs. Užtenka kokias dvi savaitės tiesiog pažiūrėti žinias kasdien ir tada žinai, ka... agendos nesikeičia nuo gimimo, blėt, nuo tada, kai jis ateina į politiką, iki pat galą nepakeičia agendos. Visą laik toj pačioj pusėj, visą laik už tą patį kažkokį ir tiesiog kitus, tik kažkas pasikeičia, ką kaltina, brat. Labai, labai išlykštų seniai tie visi, nu tokie, žinai, savo seną atkalę atrepetavę savo kalbeles, atrepetavę, jeigu tau oponuoja, jis atsako, vienokį šabloniuką turi pasiruošęs, jeigu jam pritarė, jis turi šabloniuką paruošęs, kaip jų partija, bet kuriais metais, ar kai buvo valdančioje, ar kai buvo opozicijoje, kaip jie čia viską padarė. Aš stebiuosi, o kur yra, blėd, jauni žmonės? Kur politologai, yra, jie yra politologai. Kur yra 30 metų, kur yra 3-5-3-2 metų. Jie rašo postus. Ai, va, čia tas tapo, mala, seni, tu baigi politologiją, tai piski politiką. Jo, kur yra? Kur? Tu esi normalių moralinių vertybę, ne, kaip savo laikai. Ko tu neini politiką? Ai, politika purvino žaidimas ir doriem žmonėm nėra vietos. Tai geriau tiesiog iš blėt rašinėsi straipsnis, bandysi tapinas antras būt. Jau turim tapiną, turim Malinauską postus rašinės. Nu tai, daryk savo. Turim Luka Ramoną, kurie rašo postus jo, apie viskas, tai. Jo, užtenka. Olegu Šuraivą. Jo, jo. Man labai įdomu, kur yra tie jaunuoliai. Kurie ir aš... tas apamai baigė. Aš galvoju, kad jie... politikai stampa, blėt, realiai. Nieks neprileidžia jų, nes jie daro klaidą. Jie eina, prisišlėja prie kokios nors partijos ir visą gyvenimą būna tos partijos jaunimas. Nu, žinai, kur, hei, mes labai faini, ten darome čia tokį dabar atsuvažiavimą Rolandai, ar galėtumėt atvykti, pravesti. Nu, ar ten bet man. Aš manau, kad... Jo, mūsų motivuoti. Ir jie galų galė tada nueina dirbti padėjėjais į Seimą, pas ministrus arba pas pirmininkus kokius nors, ar ne, ar frakcijų, ar ten dar kažkur, nes galvoja, kad tai bus jų karjera. O jie yra toje politikoje, tada tiesiog suvalgomi, arba išmetami nachui, jeigu daro taip, kaip jaunuolis galvoja iš širdies, kad reikėtų daryti, arba yra paveikiami ir užauginami taip, kokias tos partijos, senosios partijos vertybės. Buvo, kaip aš atsiminu, su Valinskas, kur žmonės iš tikrųjų taip, užsidirbė pinigų, galvoja, eina daryti pokyčius. Ja. Greit, ne dėl traukė, babkių, o taip, nu, vat, iš idėjos. Ištraukė, suvalgė, sumaišė, sumakalavo ir išmetė. Manau, kad labai sudėtingas yra tenai. Nu, Valinskas sakė, ant tiek ten, tipo, nu, debilai visi yra, kad jeigu tu esi ten protingas, Seime,
kartais įmeta kokį Seimo posėdį, kažkas pasako, kažkas rėkauja, ble, šus turgus ten vyksta visą laiką. Sen, ne, ne, galvom, kad ten sėdi žmonės. Kaziuko mūgė, sen. Ten yra blogoji. Dabar buvo, čia turėjau tokių reikalų ir paskui mes išėję, žiniai, kalbamės iš viso, kaip viskas atrodo. Įsivaizduok dabar, kaip, kokia tavo gyvenimo viršūnė yra. Jų viršūnė, pavyzdžiui, kas tampa daugio, nu, didelė dalis Seimo narių, va čia va, yra karjeros viršūnė. Nes jis savo nedidelė mieste buvo kokios nors ten įmonės vadovas, arba, žinai, ne, nu, tarkim, turėjo savo privatų verslą, žinai, ir visą laiką remdavo kokį nors merą, su meru geri draugeliai, žinai, nu ir ką, dabar tu neištumsi vero, o mero, o norisi, kad tave dar labiau čia miestelį mylėtų, kad dar labiau tave pripažintų, dabar reikia statuso kažkokio. Jo, bobai verslą palieki. Bobai turuojasi, palieka ten vaikam, moterim ten ar kolegom dar kažkam tai ten verslą, pysti ir grįžta į savo kaimą, žinai, Seimo narys. Mm-hmm. O kad jis ta, ar jis kažką daro, ar kažką moka, atveža. Ar ten, žinai... Vazą atveža. Nei jam ten įdomu, nei ką. Tapo tiesiog status ir jeigu kažkas bando eiti dar ten kažką daryti, pakenkti, arba ten pakeisti, nes iš esmė nepamirškim irgi pagrindinio dalyko, visa tai visur yra pinigai ir pinigų žaidimas. Teisingai. Yeah. Pro septynį tikras malonumas tvarkyti ir valyti namus. Atėjo pavasaris valymosi metų. Tai aišku, kad ir pro septynį yra šiandieną pas mus ir iš karto mes norim papasakoti apie didelę loteriją, kuri vyksta, vyksta specialiai jums per 48 valandas. Jeigu jūs panaudosite pro septynį apsipirkdami kodą VTP184 nuo podcast'o išėjimo. Pro septynį dovanos galinga belaidį dulkių siurblį šluotą, kurio vertė daugiau negu 500 eurų. Va štai siurblys išsiskiria ne tik savo galingumu, bet taip pat turi ir patentuotą šepetį, kuris neapsivelia plaukais. Taip kad vienas iš jūsų apsipirkdamas laimės šitą dulkių siurblį. O dabar norim papasakoti tai, apie... Bet pasakysiu paslaptį. Ja. Kuo daugiau pirkimų, tuo daugiau šansų laimėti prizą. Taip, kad... Šepet. Jeigu, pažiūrėjus, tu galvos, kad reikės visų trijų dalykų, jo, tai pirkit viską po vieną. A ne. O dabar norim papasakoti apie produktus naujienas, super cleaneris, amecidas, liquid taip pat, brain cleaners. Jo, tai, taip pat yra ir grotelių, oven cleaneris, apie juos jau esame pripasakoję. Dabar, jo, o dabar papasakosime apie šitos. Tai yra grindų valiklis, citrusinis, kuris tinka visoms grindims, labai gerai išvalo, išvalo ir itin jautres grindis, tai yra alijuotas, lakuotas, tai galite ant jų nebijoti, skiesti šitą su vandeniu, nu, naudokitės instrukciją. Ir namus ne tik tai labai švariai išvalysite, bet ir paliksite puikų kvapą. Kalbant apie kvapą, ir refreshneris, mes apie jį jau esame pasakoję, jis buvo paplitęs vienu metu labai tarp gyvūnėlių mylėtojų, naminių gyvūnų augintinių, bet jis tinka visiems kvapams naikinti. Ir kas yra svarbiausia, jis nemaskuoja kvapą, o jisai naikina pačias smirdančias molekulės. Tai tinka ir automobiliams, batams, naikina žuvies kvapą, šiukšlių dėžės galite išpurkšti ar šiukšlių spinteles. Dabar, kadangi šlapimo tabako. Jo, kadangi yra aktuali labai rūšiavimo tema ir žmonės pradėjo kaupti organinės atlikas namie, kurias skleidžia kvapą, šitas puikiai jį nemaskuoja, pabrėžiu, o visiškai išnaikina. Ir liquid drain cleaneris visoms gilioms ir ilgoms skilėms, kurios yra užsikimšusios plaukais. Panašiai. Plaukais, organiniam medžiagom, iš esmės, kurias reikia ištirpinti. Man šitas dalykas, žino, kiekvieną savaitę naudingas, ta prasme, reikia vis arba pribėjo jo į dušą, arba į kreuklę, keitėm vamzdyną prieš dvi savaitės. Nu, tipo, visą tą išprikė sifoną. Filtrą, karo, sifoną, jo, bet... Reikėjo keisti visą, nes žinai, kai naują santechniką turi ir atvaro visą laiką, ką tu čia nas pridarė. Žinai, kur kiekvienas sekantis vis žiūrė, bet padarė labai labai gerai. Mes bandėm jau net su klineriu, nesakom, reikia vamžius tiesiog keisti. Bet visiems kitiem atvejam, 99%
Liquid Cleaners padės, kad nereiktų viso vamzdino tiesiog gardyti. Tai jeigu nemėgstat traukti plaukų, ten atidarnėti, tvarytis be lenkiukios tvarkos, pasinaudokite šituo. Visus juos surasite pro7.lt svetainėje ir jų fizinėse parduotuvėse Vilniuje, Kaune, Klaipėdo ir Šiauliuose. Nepamirškit nuolaidos kodą VTP184, gausite 10% nuolaidą ir apsipirkę per pirmas 48 valandas, dalyvausite konkurse laimėti štai šį dalykėlį. Papasakoja tas bičas, kad dažnu atveju, pat kai tu matai ten iš drono, pavyzdžiui, arba su dronu įskrenda ten, arba ten va tokios, daug skeveldrinių dalykų naudoja. Mm-hmm. Tai reiškia, kad jie tam, pavyzdžiui, savo, nu, gauna nemažai skeveldrų, gali atšokti akmenis, pavyzdžiui, nu, daug labai dalykų. Tai nėra tik tas sprogimas. Jeigu tu matai sprogimą ten, žinai, tai čia yra tos vadinamos kaip ir tos atominio bomba. Yra tas vat, vienas kažkoks tai tos smūginė, ar ne, yra, kuri ir padaro visokias nuolaužas, kurios gali būti aplinkų nuolaužos, akmenis ir skeveldros. Ir paskui tai tema tai dumelį ten sujudimą. Tai ne faktas, kad jeigu čia žmogus ir čia sprogo bambytė, nu, toliau nuo jo, kad jiem nieko nenutiko. Nebūtina, kad tai tiesi žmogų pataikė. Ne, tai daug kas galvoja, kad bombos grėsmė yra tas shockwave. Ne shockwave, yra šrapnelis, tipo grėsmė. Šrapneliai. Jo, bet jeigu tu taip gerai, blėt, kažkaip stovėjai ir prata viskas praėjo, tai bomba gali sprogti už 4 metrų ir tau nieko nebūtų, tipo. Jeigu pasiseks, o gali, blėt, sudraskyti visą. Denis Davidov pažiūri dar tą. Blėt, aš... Tas neprarandu poziciją. Jo, bet taip, tipo... Great day for tip užrašytą thumbnailą. Great day Russian army kaput. Tada įsijungia. Okay, so the bad news is Russians took a new village. New village. Ir toks, blėt, iš to, kaip įsijungi, galvoji video, galvoji zaibys, pažvengsi, žinai. Mm. Įsijungi, blėt, praranda, nu, tipo, tas nesutampa antraštė su video turiniu. Kaip pasižiūri, pasižiūri. Gerai, nebesigrūzinam, pažiūrim geriau, ką sektas. Apie sektas, matom, kad visai faina temytė užtaikėm, gavom labai daug rimtų gerų laiškų, tai pirmiausia, ačiū jums už tai. Ir nieko nelaukdami, pasinerkime į paslaptingai sektų pasaulį. Ar pats esat susidūrę su sekta vyriškai? Aš netgi dabar po popiežius šitų žodžių galvoju, kad kažkokią pasinert reiktų kitą jau. Mhm. Per daug mainstreams ir krikščionybė. Per daug mainstreamas, jau biš taip jau matosi, kad nesąmonės kalba, jau reikia per kažką biš protingesnio pasirinkti. Esate aukoję, ar yra ėję pas jūs į namus? Aš esu du mėnesius gyvenęs su Jehovos liudytojais. Mhm. Kai aš pasakau kažkada, man tada šitą. Blet, šitą ne. Seniai gal? Pala, man buvo 17, man atrodo, metų ir iš mane išsiuntė į internatą Anglijų mokytis ir klausė, būdavo galima pasirinkti, kur norėtum gyventi, tipo, ar barakė, nes ten barakė po vieną išskiria kambariukus, bet dažniausiai nieko nepažįstė, arba šeimoj. Ir rekomenduoju, tipo, gyventi šeimoj, sako, ten, žinai, būna nuveža, kažkur parveža, ten su tai bendrauja, pavakarienės kartu, tokį šeimos narį, žinai, pasiema. Zaibys galvoja McDonald'ai, viską, pabūsi Anglijai. Nežinau, ten McDonald'ai, tokių dalykų dar ten labai žinai, bet kažkodėl galvojau, gal šeimoje būtų prikolas. Kažkaip paklausiau, sako, nuvežai šūlį. Gal kas... įmate, stepmother bus kokie... Ir įsivaizduok, aš pažiūrėjau. Įstriks skalbenkis pamatė. Tu taisyklių nežinai, žmonių nepažįsti ir panašiai atsikraustai, atsimenu, su mašinytė ten atveža. Nu, va čia ta ponia, jinai ateina čia kažkai, žinai, su lapeliu. Ten Roland, mama Makievičius. Taip, aš taip pat, žinai. Nu ir jinai man aprodo chatą ir, žinai, kadangi dažniausiai atvažiuoja žmonės, kurie nemoka anglų kalbos, tenai, aš buvau šiek tiek jau pramokęs. Ir jinai man viską aiškino, rodo ir rėkia, žinai. This kitchen is this. Aš toksai, okay, žinai. This, look. Bet, nu, tai visą gražiai britiško akcentų, bet taip, žinai, kad bando į tave nusižeminti, tipo, žinai. Iki tavo lygio anglų kalbos. This, cups, spins, water, hot water, cold water. Du atskiri kranai. breakfast, bread, toaster, nothing more. Refrigerator. Ir taip atidaro šlituo, ten tokios sudėta, kai košelės šalitas, toks, žinai, tipo, maistelis, tu to šūdinas. Teskinė. Rooms. Ir aš toks nuvedai kambariukus ir žiūriu, kad... Music, the room. Your room, Japanese boy room, Spanish, ar ten... China man room.
Italian buvo room. Žinai? Pizza guy room. This is the living room. You can be here every day except Tuesday. Okay? O, gal Tuesday except, tipo. Nes mokyklėlė ateina. All of the day outside, tipo, you know where's the school? Aš toks, not really. Okay, first day I will take you. Pistant, sumaštą, nuvežė. This is bus stop. Be speciali, another bus stop. Žinai, kur važiuoji per tiltą staigį, 108 padarą. Kur aš įsivaizduok, tu esi atimoji šaly, blėt, kur tu nesupranti, nei kur tu esi, nei ką, bus stop. Aš esi nunainu į tą bus stopą. Vienas autobusas pravažiuoja, antras. Pasirodo, ten reikia ranką iškelti, kad tas autobusas sustotų. Ir paspaus, kad sustotų. Ne, jums medžiam, suprasi. Ne, medžiam. Aš pravažiavau stotelę, atsinu, jau kitą dieną. Tada pradėjau pešiom vaikštį tą šulę. Žodžiu, esmė kur gyvenu ir kalbosiu su savo, buvo keli dar lietuviai, nu, toj pačioj grupiai. Nu ir pasakoju lietuviai, sakau, ką jūs eikėt? Nu va, mane čia savaitgalį akvaparką nusivežė, tipo. Mane čia su, ten su šeima mes vakariniaujam, o tu kai važiuoji šūlės, su ko aš tai nu, tipo, a ne, mūsų te vežiuoja, sako tėvas, tipo, rytais. Plėt, ir aš suprantu, kad aš labai chujovo šeima, tipo, kažkokiai kritės esu. Rašiau prašymą ten paskui, kad man pakeistų, bet nebuvo kitų šeimų. Ir, tipo, pyst kažkai antradieniais, ir tu nereaguoji, tipo, žinai, labai. Su japoniuku nesusišnekėdau iš viso, nes japonas visą laiką kant katuškės muzonas, arba yra, arba jo nėra, nesuprantu. Tai toks buvo, kai išvarės, taip pat tiesiog, žinai, reivino bičias labai. Ir apsigyveno ten gal po savaitės ar dviejų italas toksai, prikolinas italiukas, su ilga kasa, garbanios, mėgdavo valgyt kažko, kažkosim, padažą raudoną ir visą laiką su bulka visą išsutvarkydavo lėkštę. Sakau, kodėl tu darai, kodėl nori mano imk dar? Ne, ne, sako, tiesiog mano čia, taip, o kaip pasakyti. Mano desertas, sako, su bulka, viskas sutvarkyt. Nu ir mes, žinai, vieną vakarienę, antrą vakarienę susidraugavom. Sako, tu žinai, kokioj mes šeimoje čia gyvena. Aš sakau, kokioj, nelabai, blėt, sakau, debilai, man toks nepatinka man jie, žinai. Sakau, reikia visą laiką. Jo, jo, bet ne tą noriu paklausti. Sakau, supranti, kas per žmonės čia? Jo, sakau, nelabai faini žmonės, ane. Ne, sakau, ne tą noriu paklausti. Sakau, ar žinai, kokia jų religija? Aš tas, kokia? Jie Jehovos liudytojai. Aš tas, kas tas? Nežinau, aš petriu. Tai iš kur tu gali žinoti? Aš petriu, sako. Aš sako, kas šitok yra? Sako, ateik, pačekinsim. Nu ir taip apistytis. Antradienį. Žinai, įrodys, ten knygas, nu, taip, daug knygų, taip, ten Jehova Witness, visur tralėlė. Ir kažkas ten band... Jehovas aukos. Bandom pasiaiškinti, žinai, aš kažkai bandau pasiklausinėti, jo paskui skaityti, bliam, o kažkai iš vis nieko nesuprantu. Ir aišku, tada antradienį senį, ir aš laiptis, jie apačia vakare, o jie ten tiesiog skaitimus darydavo tikriausiai. Matyt, gal ar antradienis, ar kiekvieno hatai kažkas skirtingai, bet rinkdavosi, tipo, kaip į kažkokią bendruomenę, tipo, bažnytėlį ir panašiai. Iš tos spalvotų gražių knygučių. Jo, tai... Man atrodo, Jehovas liudininkai dalindavo raudonas. Neatsimenu, raudonas šlygodas, tik kažkokia knygelis. Esmė tokia, kad ten labai stipriai manęs paskai įtakoja. Nėra flash religija, sen. Jehova, nėra flash. Balti marškinukai, šlipsiukus ir juodas knygas. Jo, juodas. Aš taip, jo, jo. Mormonai. Jehova ir mormonai ne per daug skiriasi, žinau. Opelis. Ne per daugias. Opelis. Opelis irgi nesiskiria, nu kokios šiplo vokiškas. Man nebėra vokiškas tokios pačios klasės. Volkswagen. Nu jo, Volkswagen siropis. Tave bandai traukti tą visą. Ne, žinok, bet čekindavo, kaip suprantu, eidavo į kambarį, nes buvo vieną kartą, po, aš kažkokio su flomu išpaišiau, ne išpaišiau, flomas išsipylė, nes nebūtų darbus, taip, neturėjau jokio stalo daryti. Apačiai. Bliat, kaip Haris Poteris palaiptais gyvena. Ne palaiptais, antram aukšte, bet tokiais, žinai, kaip... Rusi, ten buvo toksai pakeli kilimą, atsidaro duris, uždaro kilimą, uždada ir būna. Nu, bet taip, lova, tavo spintelė, žinai, ir pakaba. Nu, tu toksai, kambarys tavo. Tu aš saiškinsiu, bliat. Žiūrėjai, linda prie tavęs, tai šiminė. Tėvas tik tai. Antrajam vakarai. Žinai, iš tikrųjų... O tai matėjai tėvo Jehovą, matėjai ar ne? Paliūdyti gali. Mane, bet, žinok, o tau nebandėm pasakot, kaip pasaulis baigs, nes jie žino gerai, kaip pasaulis baigs. Matai, Armagedonas. Jie visus, suprastokit, mes važiuojam su traukiniu, su britukais. Jie laiko, įsivaizduok, čia buvo prieš 20 metų. Daugiau. Daugiau, nu, prieš 22 metus. Prieš 23 metus, kai tik jau čia atgal.
Tai tai dabar jie laiko visus atsilikėliais ten, žinai, trečiom pasaulio šalim. Ta, kaip tada mes atrodėm, kad važiuojam ten tipo iš kažkur, tai... Ble. Dar net ne Europos Sąjungoj. O, ne Europos Sąjungoj. Dar net euro neturi. Kas tu čia kurmės iš viso, žinai? Tai kaip, nu, toks kaip su atsilikėliu tiesiog, tai jie, žinai, ne... Galvoja, tu nesiverts jų religijos. Atsilikėlis atidavė jau. Jų religijos, sen. Tai va. Kaip tu turėtų būti abidna, kai jie eina per duris ir visus travina prisijungti, bet tas, kuris su jais gyvena, nepasiūlo net. Sen, nešikau, kur gyvena. Tai jau, sen, tai jau norėjai, tai jau, blėt, galvo, kas ir su manim, blėt, kodėl man, na, nepasiūlo. Knygelis neduoda, norėčiau. Čia kaip yra kiemi pedofilų senis, prie visų vaikų lendu, prie tavęs vieną nelendu. O kas su manim blogai, blėt? Ir kvepinos. Na, ir kvepinos. Bet rengios gražiausiai. Ir vartukais vaikštų. Kaip saldainių norėčiau. Na, blėma, kebra, man taip nėra nuotikos, bet taip cukrus pakelia. O jums irgi? Ten jau būtum įstojai sektą, jeigu prieitų tą moteris ir sakytų, da, aš tau blogiobą padarysiu, bet turi Jehovas liudį. Kas kart, kiekvieną antradienį. Turi, jo, kiekvieną antradienį po susitikimą. Ateini pirmadienį vakarą, ateini. Aš už tai eičiau, blėt, šuliuoju brošiūrėlės. Jo, rolka pamakosi, sėdi su juodu Biblijai, perrašyti kažką. Brošiūrės, pirmą vakarą jis pas tą motiną atėjo. Žinau, kažkaip susilpnėjo tikėjimus. Aha. Kažkaip jau čia rytoj neateisiu pamokėlę. Reik pastatyti tikėjimą. Atstatyti. Žinok, mane tiesiog užplūdė, yra labai blogos mintis, man reikia tas nuodus iščiulptų kažkas. Tai Batai zibiškiausias dalykis būdavo, kai Jehova dalindavo savo skrajutas gatvėse, ten 2000-ieji ankstyvėjai, 99, 97. Aš geriausiai atsimenu, kur visi jie sukūro su antilopiam, su tigrais. Draugeliai, liūtai, draugeliai, tigra, gyvūnai, draugeliai. Kažkaip su gyvūnai visi. Jo, jo. Bei žmonės, juodi, balti, kiniečiai, viskai. Su liūtą, su tigra, medžia, visi. Į Keniją nuvarė. Ten, žinai, ką aš pasakysiu apie sektas? Aš galvau, kad jos, šiaip, kadangi daug visokių skirtingų yra, ten vien tiki, blėt, vienu kiti netiki, vieni galvoja, kad ateiviai karočia pasaulį išgelbės. Bet esmė yra viena. Seksas. Toje... Vieni. Sekto? Jo. Visa esmė, dėl ko visas sektas yra įstigiamas, kad lyderis gautų babkių ir sekso gautų. Jo. Viskas. Ir nenormuoti. O visa kita, kas yra apstatyta, čia kaip ir NBA komanda. Vieni gal centras nori geras turėti kiti žaidėjus, bet tikslas yra vienas NBA titulas, žinai. Buvo tokia sekta, kur kiaušs turėjai nusipjauti. Kad nepistum moterų, o tas lyderis galėtų. Kiekvieną savaitę vienas turi nusipjauti kiaušus ir kaip atstekai, atsimeni, kaip atstekai varžydavosi, kuris pralaimės ar kuris laimės. Laimėtojam nukirsdavo galvą ten po kažkokį jų žaidimą. Ne, atsitekus mai. Komandoje. Ne, laimėtojų komandoje. Jo, nes garbė būtų. Gerų laikų. Sveikas. Jo, būt paukotų. Aš gal kilimą keičiu, gal ko jie šitą kilimą nepakeičiu. Tai ten lygiai taip pat varžydavos, kam... Šiandien tai neruotė. Ne. Kam seklidas nukirps. Tai buvo tokia sektytė. Tu tipo, čia būdavo privalumas. Nu, aukščiausia jau nirvana tavo. Ne, tas taip bekiauš, maladės. Nu. Bet čia aš taip darydavau, žinau, haremo prižiūrėtojams irgi taip darydavau. Taip, nu tai čia ir lygi ir čia tas pats irgi, kad tu būtum vienintelis gaidys vištydai. Apsėklintojas. Jo. Sveiki, vaikinai. Viskas tik vieną dalyką vedas. Ir pamatysit, aš neskaičiau iš tų laiškų, bet viskas bus kažkaip pradėjo pist mūsų tas vis naris. Davai. Labai fainas laiškas jau matau. Labai apsidžiaugiau išgirdusi jūsų prašymą siūsti laiškus apie patirtį sektose. Rudenį išleisiu knygą apie savo vaikystę vienoje populiariausių Lietuvos sektų – Jehovos liudytojų bendruomenėje. Tad manau, jau pats laikas pradėti skleisti apie tai žinią. Galbūt jūs man padėsite. Mano mama tapo Jehovos liudytoje maždaug 96-aisiais. Kaip rolka. Populiariausių maždaug laiku. Maždaug tik pačiu metu. Pagalvotai. Bet į madą. Kai man buvo keli metukai. Nuo to laiko mūsų gyvenimas ėmė labai skirtis nuo visų kitų žmonių. 3 kart per savaitę pasipuošusios ilgais sijonai žygiuodavome į Jehovos liudytojų susirinkimus, kur net būdama mažametė, turėdavau kantriai bei tyliai išsėdėti 2 valandas. Jehovos liudytojų karalystės salėse nebūdavo jokių atskirų užsiėmimų vaikams. Tad kartu su suaugusiais klausydavomės programos, vartydavome Biblijas ir specialius organizacijos išleistus leidinius siaubingai nuobodu. Bet tikėjau,
kad už kantrybę Dievas apdovanos mane amžinu gyvenimu, todėl būdavo verta pakentėti. Gal, o kas jų Dievas yra Jehovas? Tas pats Dievas ar kuo jie atrodo tas pats. O kuo jie skiriasi nuo krikščionybės? Gali pagūglinti. Papainam toliau, ne? Man skistai amžino gyvenimo. Aš, ta prasme, noriu mirti greičiau. Žinai, kur tipo, kažką padarai, po sekso, tipo, viskas, dabar galiu mirti, galvoju. Na, no. Koks šešis valandas. Išgeręs patūsnės gerai, jeigu pagers, viskas, galiu mirti dabar. Aš su lėktuvas skrydžiais. Jeigu aš kad tik lėktuvas nekristų į kelionę skrendant, iš kelionę. Kai aš jau būsiu išstapį. Niekada nepagalvokas. Išsigėris, blėt. Pavargęs, aš nebenorėsiu, blėt, grįžt. Tadu gerai. Ir realybę, pisks. Gerai. Sekmadieniais prie mūsų su mama prisijungdavo ir tėtis. Ji žavėjosi Jehovos liudytojų tiesomis, tačiau nerodė iniciatyvos pats pasikrikštyti ir tapti liudytojų, nes būtų privalėjęs atsisakyti savo pomėgio alkoholiui. Oficialiai Jehovos liudytojų galima tapti tik visiškai išsilaisvinus nuo didžiųjų priklausomybių. Pritariu, Hebra, jūs tai varykite iš to. Jo, aš žiauriai. Labai Maladės šiaip. Duris už jumis. Kai išeidam už rakinį duris ir varykite. Nu va. Jehovos liudytojų dogmos yra Biblijos paremtų interpretacijų kratinys. Liudytojai tiki esantis vieninteliai Dievo išrinktieji, kurie po Armagedono prisikels iš numirusiųjų ir amžinai gyvens žemėje. Ne tarp debesų, kaip kad suokė tie šarlatanai katalikai, o visas likęs pasaulis yra vadinamas šetono sistema, kurią Armagedono metu Dievas išžudys. Vormsai. Mm-hmm. Jehovos ir ten, kur jie įsikasa jo. Ir paleidžia Armagedoną ir lieka tik tai du vormsai. Jo. Aleluja! Ant tokią žemės gabalėlę. Jo, sen. Wow, nu šitą nežinau. Sen, bet čia, nu kas gali patikėti tokiais dalykais? Įsikelsi per Armagedonas. Atskris Bruce Willisas. Skris nušaut. Čia negali būti 96 metais Armagedonas išėjo, kad po jo atsirado. Jo. Filmų dažnai religijos atsirado. Jokti, nahui. Kodėjum dabar. Čia dabar mes artėjom prie pasaulio pabaigos. 2000-ieji turėjo būti pasaulio pabaiga. Žodžiu, leidiniuose nuolat skaitydavome, kad turime būti pasirengę visą laiką ir energiją paskirti Jehovai, nes pildosi Biblijos pranašystės apie pasaulio neramumus, vadinasi gyvename paskutinėmis dienomis ir Armagedonas gali prasidėti jau bet kurią akimirką. Nešiodavome lankstinukus nuo durų prie durų tikėdami, kad šitaip nuo mirties išsigelbės. O tai jie čia nori jau čia nuo sarką padaryti, ne? Išrinktieji. Nešiodavome lankstinukus ir surinkti po visus į vieną laivą. Gelbėt ir tada... Surinkt visą kešą jų, jie pirmiausia nori, nes tu kaip Jehovas liudytojas turi viską. Reiks ekonomiką užkurti. Nu, pasižiūrim, labai įdomu. Buvus tikimasi, kad Armagedonas įvyks. Anksčiau nei sulauksiu pilnametystės, todėl visiškai nesirūpinau savo ateitimi ir nesvajojau apie būsimas profesijas. Buvau užprogramuota amžinajam gyvenimui, o dabartinė realybė tik tarpinė stotelė. Nuo pakilos kalbantis tikėjimo broliai dažnai pabrėždavo, jog būtų neprotinga įkvoti savo laiką pasaulietiškiems mokslams, kurių galimai rojuje net neprireiks. O kur, Inga, kur planuoji stoti? Kada stojamėjai? Pažiūrėk į virš. Kada stojamėjai? 2/4? Aš tau taip pasakysiu. Aš dabar biškį liudžiu, kad mano tėvai nebuvo Jehovos liudytojai. Yeah. Sūna, nachui tą mokyklą. Aš gali dragus daryti. Nu, žaisiu to kompų, kur tu čia priklausomybė. Jeigu gali gyventi taip, lyg rytojaus, like there's no tomorrow, bet negali nei gerti, nei alkoholį, nei dragus daryti. Tai koks tolkas tada? Ei, gerai, paklausom, kur seks įeina į šitą. Roje net neprireiks. Geriau tas valandas... Prisėdamas toliau. Geriau tas valandas paskirti leidinių platinimui. Ši sekta veikia tinklinio marketingo principu. Su jeigu metu nariai yra ruošiami tam, kad taptų kuo aktyvesniais ir sėkmingesniais literatūros platintojais ir pritrauktų dar daugiau vartotojų. Mus mokydavo, kaip sudominti žmogų, kaip sužinoti, kas jį neramina, kad galėtume tinkamai paguosti, kaip ištraukti informaciją ir atskirti, kai žmogus užduoda provokuojantį klausimą. Mane į skelbimo tarnybą ėmė vestis, kai dar buvau iki mokyklinio amžiaus.
Su kitomis tikėjimo seserimis nešiodavome žurnalus nuo durų prie durų, pridususiuose sovietiniuose barakų laiptinėse. Kaip Avon katalogus, taip, ne? Ieškodavome nelaimingų, vienišų ir gyvenimo blėtbarškutytų. Žiedel, pis, stiklinė. Manobod. Manobod. Ieškodavome nelaimingų, vienišų ir gyvenimo prasmės ieškančių žmonių. Tokie greit užkipdavo ir susidomėdavo mūsų skleidžiamą tiesą apie tai, kad pasaulis yra blogas ir neteisingas, bet tuoj pasirodys į Jehovą ir mus išgelbės. Pasiūlydavome nemokamas Biblijos studijas jų namuose jiems patogiu metu, ir jie mielai mus priimdavo į svečius. Vėliau pakviesdavome juos užsukti į karalystės salę, kur naujokus pasitikdavo draugišką ir aukštomis moralės vertybėmis besivadovaujantį bendruomenį. Galiu pasakyti, seniai, jeigu tu, pavyzdžiui, biški nesupranti, kas yra liudininkai Jehovas, tu galvoji, kad tave boba gali kabinti. Jo. Žia, aš tvarysiu pas tave į chatą, paskatysim, o po to galės į karalystės salę. Galėsiu su manim paspalvinti. Paspalvinsi. Pamatysi jo, Jehovą. Jo, sen sėdi jau, blėt, įpys, į vinelį, įpys, tabletę, įpys, skaro, lauki bobas, atein trys su knygutėm. Ir vaikais. Varam į karalystę. Kažkur, bobas. Ja. Kur? Blėt, sen, davai padarom, davai pasikviečiam Jehovas liudininkus pas save į ofisą, tegu ir labai inappropriate elgiamės. O davai, seniai, žinai ką, organizuojam kovas. Seniai, organizuojam kovas, bet turi piezintis. Pavyzdžiui, Jehovas liudytojai prieš šituos, kur eina šitam... Mormonus. Hare Krishna. Jo. Ai, okei. Okay. Blet, kas laimėtų, pavyzdžiui, Jehova ar Hare Krishna? Hare Krishna labai mažai valgo. Maisto mažai. Blet, jie atrodo kaip konfu, kom šitie meistrais. Jo, bet tu matai konfu meistras, kaip kovoja prieš MMA kovotojai. Gavo malkų? Ne, mano idėja tokia. Mano idėja to, kviečiam visus sekti po biškį ir ne, elgiamės inappropriate, blėt, taip kaip mus, jeigu būtumėm įmonių savininkai, iškart darbo netektumėm. Ir žiūrim, kiek jų religija, nes man atrodo, man atrodo, su sektom yra taip kaip su customer service, kad jeigu tu paskambini kur ar telio du, pavyzdžiui, negali padėti ragelio, kol tu nepadedi. Man atrodo, su sekto tas pat, jie negali išeiti, kol tu neišvarai jų. Gali būt, kad pas juos kažkur nuostatose ir įstatose parašyta, kad taip, turit būt, chatoj, sen mes, blėt, kiek ar turi idėjai. Jie, vat, kaip yra chorų karai, sektų karai. Aš ten eidžiu sektų karai, kad būtų. Bet jie yra mokomi atpažinti provokuojančius klausimus, tai jie gali greitai... Yra mokomi? Jo, nu tai pačioj pradžioj sakė. Ten jie yra mokomi. Jeigu jiems, nu jo, bet jeigu užduodo provokatyvų klausimą, tai jie gali tiesiog, nu, atsitraukti. Tai čia mus pamatė, apsisuktų ir nuėjus. Jie nežino, kas mes esam. Ne, blėt. Jehovas liudininkai nežino, blėt. Jie tris valandą per savaitę žiūri vis tiek. Aš jiems... Mano žiūrėjau, mok! Viskas kviešim, skambink Greta Jehovas liudininkam. Gal pasukti per valandą. Gal pirma su šmūki pasišėm. Su šmūki pasikviesim. Aš dar paimsiu du šmūkis, kad biškiai atsigauti. Tai porą Jehovo liudininkam. Porą šmūkį atvaro. Nuskaitam toliau. Žodžiu, pakviečia juos ten karalystė, kur naujokus pasitikdavo draugiškai ir aukštomis moralės vertybėmis besivadovaujantį bendruomenį. Nespėjai apsidairyti ir tie naujokai jau 100% įsitraukė. Patys nešioja lankstinukus, krikštijasi ir stumdo amžinoje gyvenimo pažadą kitiems. Taip pat truputį pas mus Šiauliuose susibūrė labai nemažai ir stipri bendruomenė. Mes patys pirmi Lietuvoje įsirengėm nuosavą modernę salę, nusipirkom seną kino teatrą miesto centre ir įsirengėm. Wow! Man kaip vaikui augančiam sektoje sunkiausia buvo tai, kad Jehovos liudytojai yra atsiskyrę nuo visuomenės skirstydami pasaulį mes ir jie principų. Dėl šios priežasties tėvai labai ribodavo mano bendravimas su pasauliečiais, taip vadindavome visus žmonės už savo tikėjimo ribų. Be proto norėdavau draugauti su bendramžiais kieme ir mokykloje, bet tai nebuvo leidžiama, nes pasak mūsų tikėjimo pasauliečiai yra moralūs ir daro blogą įtaką Dievo tarnams. Galėjau rinktis draugus tik iš bendruomenės vaikų, bet tiesą sakant,
jie man visi atrodė, nu, lopai. Su pasauliečiais pamendravau tiek, kiek spėdavau mokykloje. Telefono nepirko, interneto neįvedė, į būrelius taip pat neleisdavo. Ne dėl to, kad trūko pinigų, dėl izoliacijos. Buvau labai imli piešimui, bet mama sugebėjo išmušti mano norą lankyti dailės mokyklą, sakydama, jog tai labai mane nuvargins ir nebeturėsiu laiko skelbimo tarnybai bei religinių leidinių skaitimui. Pastabdyti norėčiau. Tai gerai, nieks nieko nemoka, piešt, blėt, rašyt, matematikos. Neprireiks, nu. Gerai, Armagedonus, bam, viskas sugriūna. Turit atstatyti visuomenę iš naujo. Jūs visi... Dundukai, blėt. Ne. Šešis klasis pabaigė. Tai Jehova ką viską duos. Tu elektras nepajungsi, blėt. Jehova viską duos. Tai bent jau vienas elektrikas. Jehova viską duos. Niekur. Senkiai man nervus jau ima, blėt, skaityti apie tokius tėvus. Jo, labai rekomenduoju, labai rekomenduoju gerą knygą į šitą temą yra Dara... Tara Westover parašys knygą apšviestoji. Jinai yra 86 gimimo mūsų metų. Gimė Jutui, mormonų šeimoj. Ir pasakoja visą savo vaikystę. Jinai dabar jau baigusi Oksfordą ir Kembridžą, man atrodo. Bet iki 18 metų jos tėvai neleido į mokyklą. Įkrito jinai ten į nudegė jos brolis. Jinai nudegė ten koją. Žodžiu, daug susižalojimų. Viską žolelėm gydė. Nu, tokie suverenai. Motina ten priiminėdavo. Jos motina buvo akušerė, priiminėdavo gimdymus mormonų. Ir po to jinai susipažino su mokslu Jutos universitete, žodžiu... O kaip jinai išėjo? Jinai genijus yra. Tai per mokyklą kažkaip. Ir jos išsižadėjo šeima, atvyko šeima ir... Ką, aš knygą skaičiau. Nu, žinokit, labai labai rekomenduoju, apšviestoji. Paskaitykit ir skaitant visą knygą, skaičiau gal prieš 2 metus, kai dar buvo, prieš 4 metus buvo pandemija, ne? Nu, tai va tuo metu skaičiau, kai buvo pati pandemija ir kur, žinai, yra akivaizdus dalykai, nu, tarkim, kaip lygos, virusai ir kad yra vaistai ir kaip sako, ne, čia negalim, nes čia yra nešventa, čia yra šetono išmeslas ir panašiai. Ir Rusija šiandien tokia pat. Taip. Jie tik savo vaistą, kurio savo sputnikų. Ir savo tikėjimą susigalvoja. Ir tėvai vaikų išsižada, jeigu tas biškį kažką nori mokyti. Yeah. Navalno, jeigu nenori kariuomenį. Jo, eik Navalno. Jo. Žodžiu, skaitom toliau. Taip pat daugumą sunkumų sukėlė tai, kad Jehovos liudytojai griežtai nešvenčia pasaulietiškų kultūrinių ir politinių švenčių, tokių kaip gimtadienis, kalėdas, motinas, diena, velykos, vasario 16-oji, na žodžiu, jokių. Tai išlaidos, nereikalingas. Tuštybė. Praidus ir tuštybė. Nu. Apie nieką. Gal jums atrodo, kad švenčių vis per mažai, bet man kaip vaikui išsektas progų minėti šetono fiestas. Šetono fiestas visada atrodydavo gerokai per daug. Nemoku apibūdinti. Mes esam baisus iš tikrųjų. Jo. Šetono fiesta. Jie žiūri, mes šokam aplink tą laužą per joninis, galvojam, mes ten deginam, žinai, vaikus. Kūnus vaikus. Ja. Valpurgijos naktis, raganus susirenka ir šoka vasarį 16. Blogiausiai iš visų, blėt. Ir sausio 13 ir vasarį 16. Susigalvoja spalvas, savo tris spalvas susigalvoja, kurios siekta. Nėra realiai niekur įtvirtintų. Nusipešė, o Maikas daro šitą. Desektafizacija. Gerai, nemoku apibūdinti, kaip man būdavo bloga, kai kokio minėjimo metu klasė giedodavo himną. Pagal savo tikėjimą negalėdavau nei stotis, nei giedoti, Kaip Jehovos liudytoje, nusidėčiau garbindavo vėliavą ar valstybę. Privalau garbinti vien savo dievą. Pritarčiau. Bet aišku, stodavausi ir apsimesdavau gėdant. Šaistą bandu taip šauklėti. No. Stodavausi ir apsimesdavau gėdant. Viens turi būti karalis dievulis. Iki kurio švenčiai. Kas rytą atsistoji, pasimeldėjai. Per moters dieną gėlę gausi ir viskas. Ne, ne pizdį negausi per moters. Man iki naujų metų nepis proto daugiau. Surakinukai savo. Bet aišku, stodavausi ir apsimesdavau gėdantį, nes nesinorėdavo kelti dramos prieš visą klasę. Būdavo gėda.
Jei gėda, blėt, Lietuvos himną gėdot būdavo. Nenorėdavau, kad kiti žinotų apie mano tikėjimą, vengdavau klausimų, bet kokia didžiulė moralinė našta mane slėgdavo. Ėsdavau save, kad neatstovėjau tikėjimo, kad dabar per savo skistumą nuvyliau dievą ir praradau kelialapį į rojų. O jau nekalbu apie kalėdinį laikotarpį, kuris mokykloje stesdavosi apie 2 mėnesius. Norėdavau švesti su kitais, pavydėdavau dovanėlių mainų, kalėdinių žiburėlių, bet vietoj to visada turėdavau galvoti, kaip išsisukti, kaip pasiteisinti, ką sumeluoti, kodėl nedalyvauti. Sen, kai jai sutikėjai, man lygi tas pats su pinigais. Kur, kur va kalėdų, kad tik švenk kalėdų, kaip meluoti, suk meluoti, kaip išsisukti, neįti vakarėjus. Apsimetinėjai, kad tau įdomu. Kad tik babkį, blėt, neišku. Kad tik eurų, kad tik nereikėtų geros dovanos pirkti. Jo, sunkiausi šventas, blėt, yra visos. Gimtadienis žmonos. Jo, nes tada turi paskat, aisti, kodėl aš pinigų... Kodėl tokia maža dovanėlė. Niekur nekeliaujam, jo. Kodėl neinam niekur pavalgyti, kad... Blet, sen, visiškai filu. Visiškai filu. Labai. Aš atrodo Jehovas sektų gyvenu tik tai... Ne, pinigų. Nematerialiam pasauliu. Nematerialus pasaulis pasauliu. Doleri sektui. O po to save už tai grauždavau, nes nu kokia aš liudytoja, jeigu vengiu liudyti, turbūt Dievas labai mani minusi vyras. Išsteidu pinigų ir na, koks aš kurva, blet. Koks aš tu, kaip aš taup, aš netaupus esu, kaip aš nemogu taupyti. Paauglystėje pradėjau stipriai maištauti. Vis tik šėtonas mane patraukė ir santykiai su šeima subirėjo. Bet tik tėvukas pripysit, tu blogai, Jehovas liudytoja. Bet gal visas asmeninės dramas paliksiu knygai. Mano rezimė iš ilgametės patirties išaugus Jehovas liudytojo sektoje būtų toks. Kiekviename žingsnėje organizacija naudoja pagrindinės smegenų plovimo technikas. Niekada nieko nelepia tiesiogiai. Viską apsuka gražiai žodžiais ir rekomendacinio pobūdžio patarimais, kurie iš tiesų yra griežtos taisyklės įbaugintiems fanatikams. Kaip mūsų konstitucija. Geriau nedaryk taip. Geriau... Geriau balsuoti. Tau būtų geriau, jeigu mokėtų mokesčius ir balsuoti. Ja. Esu įsitikinusi, kad rausdama Jehovos liudytojams švesti, organizacija sutaupo savo narių pinigus. Užuot išleidžiami dovanoms ir šventiniams kalakutams, jie atsiduria aukų dėžutėse. Ribojant bendravimą su pasauliečiais, organizacija atkerta narių smegenis nuo blaivaus, proto artimųjų kritikos ir atkalbinėjimų. Gal mama 3 kartus pasipošus per savaitę eidavo dėl to, kad... Klausyti įdomu. Čia man vienintelė sekta, kur... Kur nezaibys yra. Jo. Seksis nezaibys. Keista, bre. Skatindami atsisakyti mokslus, sektos lyderiai trina rankomis, neugdydami logikos ir kritinio mąstymo. Jehovos liudytojai niekada nesupras, kad yra mulkinami. Ši sekta atsirado 1870 metais ir nuo to laiko savo gyvenimus prašiko milijonai tamsuolių tikinčių, kad reikia išsižadėti pasaulio malonumą ir atsiduoti Jehovui, nes Armagedonas jau čia pat. Pasakysiu taip, pohu man, kad gyvenimo iškamuoti lengvatikiai įsitraukia į tokias pasakas, bet siaubingai, piktai ir absurdiška, kai šiuolaikinėje visuomenėje vis dar toleruojama barbariška praktika, vaikų auklėjimas pagal tėvų religinius įsitikinimus. Šitaip nekalti vaikai yra įtraukiami į žiaurias ir traumuojančias manipulacijas, kurių padarinius tenka gydytis visą likusį gyvenimą. Dievai, filosofijos, dogmas, dvasingumai tai gyvenime skęstančių suaugusiųjų gelbėjimas ratas. Bet tikrai ne vaikų reikalas. Vaikai turėtų tikėti vienaragiais, o ne dievų, kuris Armagedonų metu sudegins juos už tai, kad pasveikino klasioką su gimtadieniu. Labai norėčiau, kad vaikų raida būtų apsaugota nuo religinio įstikinimo primetimo tik tada, kai žmogus pasiekia brandų amžių ir pats gali laisvai apsispręsti, jam turėtų būti suteikta teisė rinkti savo tikėjimo kelią. Linkėjimai visiems pasauliečiams, lauksime jūsų įžvalgų klausytoje gerbėja, kolegija ir kaimynė. Geras. Klausytoja gerbėja, kolegija ir kaimynė. Nu jo. Blet gaila vaiko. Žinai, kas čia labiausiai oldschoolinė sekta. Tiesiog įtikint, kad daugiau nieks tau nereikalingas, tik tai va, mūsų hebra, šitas dievas ir kažkaip, kad pinigai neišeitų iš šito rato. Dar kadangi sena sekta, 1870, tai gal seksas dar nebuvo įrašytas. Pats sekso nepopuliarumas. Jo, dar kažkaip tai puritoniška visuomenė ganėtinai buvo. Bet tos visos sektos, kuris įsteigė vienas žmogus ir tipo followers tenka, vienas žmogaus sektos. Ne dievo, ne kultas, o žmogaus, asmenybės kultas. Tai ten seksas liejasi, blėt, per kraštus.
Šiaip, jūs esate čia apie seksą dokumentinę, ne? Valkantrį esu žiūrėjęs. Man kažkaip niekad nebūna gaila. Aš nežinau, blėt. Man niekad negaila žmogaus, kuris pats kaltas yra dėl savo nelaimės. Kur pasistatė, blėt, iš šiaudų namus ir jiems sudegė vien. Nu, tai sen, tai kodėl tu iš šiaudų statei, žinai. Aišku, nelaimingi atsitikimai kitas dalykas. Bet nu, kur visi tau sakė. Visi tau sakė, kad nedaryk taip. Padarė. Nutiko nelaimė ir jis tada paguodas ieško. Aš to krikščioniško neturiu tokio, nugi mes tau sakėm, ne aš, nu tai sakėm, blėt. Va dabar pats prisišikai, pats išsisrėp, kai išsisrėps, va tada galės toliau šnekėti. Jo. Aš dėja tokio biškį Aš atsimenu, mes mažeikiuose kultūrkiai salėje leisdavo Jehovos liudytojams susirinkti kažkuriuo metu irgi. Tai jų visur yra, ne? Jo, pakankamai kiekviena mieste yra po bažnyčio, ta karališkoji salė. Ir atsimenu, mes stovėjom vaikystėj po šokių ir manęs mama atėjo pasiimti ir mus pakvietė užeit į salę ir mes, man atrodo, nuėjom ir po 2 minučių apsisukom ir išėjom, laukom, mam sakė, žinai. Ir aš atsimenu labai gerai, kaip mes ėjom ir dar ėjo moteris su vežimėliu, gal ne su vežimėliu, Ėjo su berniuku mažu ir jie užėjo ir jie ir irgi kartu su mumis užėjo ir jie pasiliko. Ir paskui kiekvieną kartą mes po šokių repeticijos ar ten po kažkokių koncertų aš vis pamatydavau tą moterį, kai jie eidavo arba į tą bažnyčią, arba tiesiog mieste praeinančią. Žinau, kiekvieną kartą, kai matydavau, akis tapdavo vis pilkesnės ir tos tokios negyvesnės. Ir mano mama, atsimenu, išvedė mane iš tos salės, jis sakė, gyvenimi neimk jokių knygėlių, nieka iš tų žmonių, su kau kap man atsikėjo, akis atpažiūrėjau, kukis akis negyvus. Negyvom akim. Mes gyvenam karočio prie parko Panevėžy, kur visą laiką, kur Baltijos cirkas atvažiuodavo. Jie ten savo palapinę pasistatydavo. Ir, blėt, kai tu augi Panevėžy, nu tave visi tavo amžiaus vaikai apipisinėjai tave. Dai, kurvo, mainam kažką čia, žinai. Ir tu pradedi po tam tikrą laiką suprasti, kad jeigu tau kažkas siūlo, nieko neimk. Ir jau kokių 10-12 metų supranti, kad dažniausiai skemas yra. Va dėl to va, žmonės iš Panevėžio tai buvo skemus papuolų kokį, žinai. Čia tokie nenaivų žmonės. Jo, jie ir piramidės viršuje. Jie niekad nebus apačioje. Ir atvažiavo cirkas, kaip mes galvojom, pasistatė palapinę parke. Galvojom, o blėt, cirkas, o visada taip, bandom lėkti ir pralysti be bilietų, nes ten randam, kokį pralysti, kažką, žinai, taip, atvarim, žiūrim, neaptvertus visiškai, cirk palapinė didžiulė tik tai. Lys kiek nori. Jo, įeinam į vidų, blėt, ir kažkas, ir va taip, sulai sustatyti tiesiog ir sėdi daug žmonių ir, žinai, kažkas ten kažką kalba. Ir vaikų buvo nemažai, taip, rodė, telikas buvo kažkoks. Mes gal 12-13 metų iškart, nahu, sėkti, čia kurvo, eina, visiems pasakysim, čia sėkti atvarė. Žinai, 13 metų vaikas eini pasakai. Mes 13 metų daugiau proto ir suvokimo turėjom, negu, blėt, saugia žmonės, žinai. Ne, bet čia ne dėl to, žinok, čia labai gerai pradžioje laiško pastebėjo. Aš atsimenu irgi, kai mama sakydavo, ar tėtis sakydavo, man tėtis, kadangi buvo pareigūnas, susidurdavo su žmonėmis, kurie buvo dar priedo prie visų tų sektų, žinai, arba perrašydavo būtus savo, žinai, ir paskui sakydavo, kad jie buvo užhipnotizuoti ar dar kažkaip. Tai matai, mes buvom to iš šalies momente, kai iš nepriklausomybės kūrėsi iš viso kažkas, tai ir buvo labai daug žmonių praradę viltį, praradę darbus, nusilpę psichologiškai ir ten, žinai, ir visai, kur tipo buvo vyrai moterų išvažiavę kažkur tai ieškoti uždarbio ir panašiai. Ir tas žmonių tikėjimas buvo susilpnėjęs ir visą laiką tu nori priklausyti kažkaip bendruomeniai, nebūti viena, socialinių tinklų nebuvo įsivaizduok. Tu su nieko pasikalbėti, pabendrauti negalėjai. Bažnyčios kažkokios tai buvo tas gal senamadiškos ar vien babūtės, atrodo. Ir čia tau ateina pasako faini protingi žmonės, kurie dar iš užsienio atsivežė kažkas informacijos, o tu žinai, kad vakarai ten arba dar kažkur, tai ar ten Europa, tipo, jau čia žino, išmano ir gerai gyvena.
tau pasakoja dalykus, tu jauties čia jaukiai, patogiai, čia tave dabar, žinai, prižiūri, rūpinasi tavim bet viską. Kaip, bet kaip tu, ne, nu gerai, all good, čia, žinai, toks, bet kaip tu nesprinti, kad tau nebeleidžia blėt su kitais bendrauti, kad babkes reikia nešti piročiai, jo. Prasme, kaip tu va to nesprinti, man su free mobile games būna, žinai, free games, free game, tas, kur bėga kareviukai, paspaudė X3, tada šaudai zombis, ok, atrodo smagiai, parsisinti, pažai 10 minučių, nori pirk dar vieną deimantą, nes baigės deimantą. Ai, čia, ai, na, žinai. Bet supranti, žiūrėk, esmė tokia, kad labai dažnu atveju būna, pavyzdžiui, tam tikrų, tarkim, kaip brolis arba sesė, nueina į kažkokį sektą. Jų, pavyzdžiui, nedamylina, dažiūri, tėvai, pavyzdžiui, skiria per mažai dėmesio, o vaikas visą laiką to nori ir trokšta. Ir jisai grado tenai tą dalyką. Jam suteikė, nes dažnai būna randa ten, kaip sako, kaip į narkotikus pasineria ten, žinai, vaikai 16 metų pradeda ratus valgyti, nes apgaubė mane tokia šiluma, kurios aš šeimoje negaudavau. Būdavo tas momentas su sektom. Bet čia, pavyzdžiui, bet čia saugia, turint vaiką, šeimą, ta prasme. Čia yra tiesiog sulkumas. Kas juos veda? Įsivaizduok, tai dabar, mes dabar turim ką veikti. Šiandien, dabar žiūrėjai, dviračiai, kino teatrai, tenai, blėt, ten, jo, dar kažkas. O tu nebežinai, kas tavo yra. Tau, tai įsivaizduok, jam ten būdavo 29 metai, turi vaiką 7 metų, nuo 22 pasidarius. Turi kažkokį darbelį ir va čia 30 metų jinai galvoja, kad jos gyvenimas baigtas. Irgi žmonės ieško gyvenimo prasmės. Ir Naik, mes gimo burelį. Ne, tai nėra jokių burelių, kurva. Būdavo viskas lūžęs, sudūžęs, senė, burelį. Nieko nebūdavo. Nu. Absoliučiai. Ir tada tu tos gyvenimo prasmės. Jehova buvo... Dėl to jos visos taip ir bujojo. Jehova, žinai, man sektos liudytojas, sektos žmogus man būtinai yra kažkodėl grįžęs iš Vokietijos. Biški taip šnekantis lietuviškai. Followeris ar lyderis? Lyderis. Bet jis toksai turi kažkokį lyg ir buvo žemai. Toks įtarmi turi, bet ir turi dar žodelį moką pasakyti. Gražesnį. Žinai, tokį, akcentą, kažkokį marškiniai, kitokie truputėlį, akiniai didelį. Toksai švarus, biški degės, ane? Labai. Toksai sektų. Užtenktų baltais dantim. Jo, baltais dantim švariai. Geras kūnigas, kuris jis kūnigas, jo, bet ne tas, kur tu galvoji klasikinis kūnigas. Jis biški toks. Naujovinis. Naujo, geriau, žinau. Naujobiškasis kūnigas, jo. Kuris gali ateiti. Patingai kalba, žinok, nieko nenori. O jie turi Jehovas šitie datą, kada tas Armagedonas bus nelabai. Ne, neturi, nes bet kurio metu čia gali pis. Kiek, jau 150 metų jau. Tai yra žmonių, žiūrėk, yra žmonių, kurie... Kitam kilo į jau kur tvojau, glėdžiau, kur turėtų kažkas pradėti, kur vidurysi, kur visi, kur tipo parašytas, žinau, vidurysi, kad yra žmonių. 200 pem šuolių parašytas neišsiskleidžia, tai blėt, 200 pem metų jau, blėt, tai turi būti. Realiai yra jau kelios kartos, kurie nuo vaikystės buvo Jehovas liudys visą gyvenimą ir galvoja, bus Armagedons ir kokių 70-iesių gul mirties patale, tai apipisa man. Jo. Aš tai apipisa. Galėjau bent pasimokyti. Sizai 95-ais kiemė, visi šnek, Armagedonų, matė Armagedonų, tai jau grįžti, galvoju, blėt, ai ne, filmas pasirodo šie. No. Aš prieš kelias savaitės pasakiau, kad su Rusus rašinėjau ir jis pasakiau, kad mes tik troškinius gamint mokam. Sen, ką aš apie lazerį sakiau? Kad mes gaminam lazerius. Jo, okay. Ir po to galvoju, bet mes gaminam lazerius, aš primelau. Mes pasirodo, seni, jie išgirdo, kad mes didžiuojamės lazeriais, atėjo, sako, Hebra, mums kaip tik reikia darbuotojų, praneškit savo kropštiesiam, patiem kropščiausiam fanam, podcastą klausytojam, kad yra pas mus galimybė dirbti. Ir nebūtina būti baigus fizikos universitetą, šito įmonėje dirba virš 500 darbuotojų, darbą suranda netgi muzikantai dirba. Ar vienas ar keli muzikantai, nežinau ką ten, gal dėl moralinio, bet palaikymo. Bet įmonė plečias, gamino lazerį, pagal ultra trumpųjų lazerių penketukė pasaulyje yra. Jo. Pagal gamybą, ne? Taip. Jų produktus naudoja netgi tam CERN šitam mokslininkų centrą. Šveicarijos. Šveicarijos ir Prancūzijos pasienį po žemę. Taip. Kur daro bandymus su jadosiams kilėms. Jo. Tai va, tai yra lietuvių jų konkrečiai produkcijos. Įmonė labai stipriai plečiasi, per paskutinius porą metų priėmė 250 žmonių ir dar planuoja šiais metais priimti 100 žmonių. Tai jeigu jūs norit dirbti... Kokių žmonių? Reikia. Smagių, linksmų, prie bai. Bet ir biškai ir galvoj. Reikia, kad ir nedurinį būtų. Galvoti. Reikia, žiūrėk, pasakyti, reikia tokių, kurie
nepakliūtų į sektą. Jo. Kur jūs sektą neprigautų. Žinai, Kudruolė. Jeigu jūs esate išvengi sektos, reiškia, jūs jau pakankamai pratinti. Sektos, mokesčių ir mentų. Ir jeigu dar mokat savo kompą susilituot, jeigu kažkas išlūžo, tai yeah. žinokit, galimai, kad jūs galit patekti. Iš tikrųjų, prie lazerių gamybos dirba ne tik tai fizikai, taip yra ten ir fizikai, bet dirba ir statybų inžinieriai, mechanikai, juvelyrai, muzikantai, kurie užsiema derinimu. Turite įdomų skylą, kuris gali padėti, kur reikia kropštumą, žodžiu, aplankit ir laukit, kol jūs pakviesit darbo. Čia esmė, kad jie nori pasakyti, jeigu nors kartą gyvenime ten susirinkinėjat savo kažkai kompą, domėjotės elektroniką kažkokią, tai derino taisėt ar tvarkėt kažką, turit kažkokio susidomėjimo, jau galite pas juos patekti į darbo pokalbį, jie pasidomės jumis ir pasigilins į tolimesnės jūsų galimybės ir vėliau, jeigu jūs esat žingeidus, gali apmokyti bet kam. Tai 100 laisvų, naujų, gerai apmokamų darbo vietų. Mano klasiokas dirba... Light conversion? Nenoriu meluoti ar šitoj įmonėj, bet jisai baigęs yra fizika ir, kiek žinau, keliauja po pasaulį. Žinai, kur dirba tuos laser tag, kur ir... jisai iš nuomai suleidžia vairuoja. Traukinį vairuoja. Gerai, laikas surenka šautuvus. Vaikai, praėdami dar jį šaudo. Vaikai, blėt, baigtis tais lazeriais, sakys, išsipadysit kuro. Jo. Linkėjimai Valdui šiaip apskritai, o toliau... Šiaip įmonė rimta, jeigu aš skaičiau viską, perskaičiau, pats susidomėjau. Bet, nu, kadangi jau turi karjerą, naujos neieškau kol kas, bet... Kandidatuoti labai paprasta. Visas atviras darbo pozicijas galima rasti Light Conversion karjeros puslapyje light.com/company/career. Arba labai paprastai viskas bus mūsų video aprašyme. Tai jeigu norite vietos ypatingos svarbos Lietuvoje strateginėje įmonėje, turėti gerą kolektyvą, būtinai išbandykite savo jėgas ir užpildykite paraišką. Galbūt jūs pakvies į darbo pokalbį. Prie lazerį jau algas jaučiamas nemusmedėm, suprasti jau. Va, logistikos departamentas. Pasidomėk. Daug departamentų. Sen, aš galėčiau logistikos departamentą. Nebijok, nepridruoju. Lais. Aš tai kas būčiau, aš būčiau vaibą už kurėjas. Ar barmen ten dirbti. Ratoris. Sen. Gerai. Aš galėčiau valytojų salėje dirbti. Aš diržus permečiu. Ant lazerį diržus užmečiu, sakėjai, lėk. Važiuok. Dar vienas. Labas vakaras. Mantai ir Olandai. Dalinuosi gyvenimo įvykių apie sektą. Mano mamos geriausia draugė buvo įstojusi į Jogos sektą. Čia tas pats? Jogos? Jehovos. Kiek žinau, jie dar egzistuoja. Gerai. Čia dar šaka. Joha. Dar viena. Jehovos, Joha. Joha. Moteris buvo linkai. Nu, kaip supratau, Moteris buvo linkai. Faina visada būdavo apie ką pakalbėti. Tai linksma gal. Tai buvo viena mėgstamiausių mamos draugių. Ji stojo į Joho sektą, tai pradžioje niekas nepastebėjome, net jos vyras to nežinojo. Su laiku pradėjo dinginėti iš jų namų brangus daiktai. Va šitas visada senė. Daiktai. Tas. Kur žmogus ruošiasi knygą rašyti. Ja. Kur Joho sektą. Jo. Joho. Pagūglink. Joho. Joho sektą. Kada? Tai pradžioje niekas nepasėmė, net ties vyras. Man patinka mašinas tos Burgini. Burgini. Tai yra Burgini tokias mašinas. Burgini. Lamborghini. Nu, Burgini. Mano draugas buvo nuspirkęs Burgini tokią. Mano draugas nuspirko Burgini dabar. Vienas mėgstamiausių mano draugų. Nuspirko Burgini. Paplendino. Namų neš daiktai. Ir nusipirko Burgini. Daiktai kaip vestuviniai žiedai, vestuvinė suknelė, santaupas ir būtinė technika. Vyras pradėjo spausti ją į kampą. Vyras pradėjo spausti ją į kampą, bet moteris neišsidavė. Sėlė. Tai ta, kur daro tik toks, kur šoka ir kur skalbenkis. Kur skalbenkis. Tavo kirpėjo. Jau činai buvo kažkur nuėjus susitikimą kokį vieną. Ten iš ta, kad kazino prapisinėja, tik sako, kad Jehovos liūdė. Na, Jehovos. Bet moteris neišsidavė. Jis pradėjo ją sekti. Grįžus jai namo. Kur skalbenkis? Sako, į kokią nesąmonę įklimpai. Tiek mano mama, tiek jos vyras bandė kalbėti.
kalbėtis, aiškinti nulis emocijų. Vyrai trūkus kantrybei nuėjo tą sektą, kaip tu metu, kaip tuo metu jį ten ir buvo, ir iškėlė didelį skandalą. Buvo išmestas. Po savaitės antiekėje buvo smegenis praplautos, kad dienos metu išgėrė su vyru ir išmetė jį iš trečio aukšto. Vyrai išmės? Išstumė, ne? Tiesiog išstumė iš trečio aukšto. Ačiū Dievui, vyras. Nyčiai tiesiog praplovė smegenis, sako, tu turi pašalinti. Šetons. Bet, blėd, jinai buvo išgėrė, jinai negalėjo būti Jehovos liudytoje, jinai išgėrė. Tai gal buvo alkoholikė tiesiog. Jogas. Jogas. Jogui gali gerti. Čia kitas dievas. Jehovos liudytas negali, Jogu gali. Sen, varam į Jogą. Jogą. Jogą stovyklą. Varam į Jogą stovyklą. Gerimo stovyklą. Jogas. Kaip būna tylėjimo. Turi Jogos kilimėlį gal. Čia ir pistis gali ir gerti. Va čia jau mano, jau einam link tobulos sektos. Tik tai turi išstumti antrą pusę pro balkoną. Irgi tiek. Arba nulaipti. Spėkit, vyras gyvas ar negyvas liko? Liko gyvas. Į taip. Eik, na, daržovė. Buvo suluošinta kairė pusė. Vyras ją paliko. Vieną pusę paliko tik. Savo antrą pusę. Paliko antrą pusę. Ant žemė. Ir po to išsiskyrė. Blėd, jeigu išsiskiri su... Ir tai paliko. Pusę paliko. Žinai, kaip aš jį vadinu, kokį kličką būtų dvi veidys. Nes tai iš kaip Batmano. Veidmainis. Vienu pušo linksmą visą laiką, o kitu liūdų. Veidmainis. Čia tie, kur labai insultina kitus žmonės. Veidmainis. Įžeidinėjo turiu omenį. Keičia veidys. Jo. Persikaip. Sitas tai tikrai ne vaidmainis, negali pakeisti. Dveidis, blėt. O tu gal dvinys, ne, aš trečio aukštą mane išmetė. Iš jogos liudytojo. Kad tu žinok, dveidis labai. Ne, man žmonės. Kad tu vien... labai vienveidis. Kad tu vieną šveiki, kit ką darai. Dveidis. Eik, tu net rankus nepajudinai. Dėl manęs tu net rankus nepajudinai. Nežingsta, nu, dėl to. Tai tu darbę extra mile padarai. Kreim, netakoji iš lovas. Netakoji iš balkoną iškritai gal. Gali abiem akim čia pažiūrėti. Eik, nu. Jis tai pusė lūpų prasitariama. Ačiū Dievui, vyras liko gyvas, tik tai kairė pusė buvo suluošinta. Vyras ją paliko, išsiskyrė po gerų metų, ji vis dar lankė sektą, nei su niekom nebendravo, nebekontaktavo, nusižudė. Vyras ar jinai? Jinai, o būtų užrašę jogos sektai. Aišku, blėt. P.S. esat nustabs, linkėjimai iš Šveicarijos. O, tai blėt, žinai, kas dar Šveicarijai, iš Valvel Country, ta pagrindinė. Indą, jo, tisenčių, tas bičius da, buvo tas seksas lyderis iš trečio asmenį pasakoja, žinai, nors. Seni, ką jūs darytumėt, jeigu pradeda dingti daiktai ir bilet jaučiat, kad jūs antrą pusę kažkur vaikštus? Aš eičiau į sektą į skandalą padaryti. Seni, aš įbėgčiau ir įpišiu pagrindinėm į nosiną ir būčiau aš lyderis, bilet. Jo. Aš perimčiau tą seksą, ne? Jo. Pasisamdyčiau. Gerą bitą pasirašai, 15 minučių, gerą. Bitą pasirašai. Įbėgi, nuploji ir... Ir tada pradedi. Išneikim, jo. Ja. Ir dabar jūs su manim savo, ja. Jūs visi man esu. Ir tada visas dėčiau. Tik neaist. Žinai. Jo, aplink visas dėčiau. Blet, aš neturi kiaušų. Nes aistis rinktoj, aš negali jas nuskriaus. Jis keliaus, skaiščioja jinai. O skaistykloje? Aš neturiu sudėjimo būti sektos lyderi. Man nusibostų, nes tai per daug paprasta būtų, atrodo. Toks kaip politikas, turi tą patį per tą patį šnekėti visą laiką ir ateina. Ir žinai, toks kaip kunigas, kaip politikas, žinai. A, va čia mano vyrus myrė. Nu, va, dievo, keliai nežino. Blet, vietoj to, kad duotų kažkį realų patarimą, jisai, blet, savo agendą stumė, žinai, tipo. Tai tas ta monotonija, tokį man ir pasimčiu tas kalbenkis, susirinkčiau ir pišiu gazą. Nusavybės dokumentą. Šveicarija, jo. Būtų. Šveicarija. Šiandien nusižudė, bet prieš tai dar užrašė būtų. Ne, tai aišku. Tai bet aš esu girdėjęs, arba čia yra urban legend, kur žmonės tiesiog sukuria prevenciškai, žinai, istoriją, pletkas kleidžia. Ne, gal iš tikrųjų yra buvę. Bet aš manau, arba labai dažnas atvejis, arba...
Būtų užrašo ir tada nusižudo. Žinai, kai supranta, kad tave apipis. Sektos yra šiaip... Paklauskit savo tėvų, kiekvienas jau čia pažįsta kažkokį bendradarbį ar kažką, kas sekso. Mano mama irgi šitą grįžo, neš šiukšlės į konteinerį, dar kai buvau kokių 16 metų. Sako, blemba, sako, nežinai, kas buvo, sako, dirbom su tokia, vardo neatsimėm, bet tarkim. Vida. Dirbom su tokia vida ir jis kažkaip pasikeista pasidarė, taip išėjo iš darbo. Akytis nebetokio. Jo, kad... Sako, kad kažkaip pradėjo sektą įstoja, pradėjo daiktus nešti iš namų, tipo, sako, prie konteinerį sutikau krapštis, blėt, konteineris, karat. Fuck, nel, blėt, čia kaip lyga kokia, ta prasme, čia kaip lėtinė, mirtina lyga. Blė, yra sektantų ir labai žinomų, ir tokių, pavyzdžiui, Tomas Kruzas. Didžiausiai pasaulio sektai priklauso. Jo, bet... Ir jisai netgi bet, yra kaip, toks kaip, reklaminis veidis. Žinai, dėl ko? Pats dievas yra. Jis turi tarnus, realiai. Jam duoda tą sentologiją belekiek grūščiukų. Jisai nuvaro į filmavimą, ten 20 iš paskos ateina. Jam vienas servetelis neškai. Jis tarnus, realiai, turi. Legit tarnus turi. Ir jisai dachoje pinigų moka. Jiem jį naudinga turėti kaip reklaminį veidą. Jisai gauna vergus. Net netarnai vergai ten yra. Jo. Ir jį kaip dievą ten nešioja visi per vis, jis kalba sako, visi ten, tai jis įgauna savo tą ego pavalgydint, jiems zaibys, žinai. Tai man jis pats galvoja, kad... Tik tai minusas tas, kad jie neleidžia su dukra matyti, nu, tipo, su vaikai, su dukra matyti, gal daugiau vaikų, gal neturi, bet jo, bet negali. Bet su naikintuvu mokytis leidžia. Nu, tektų tokio, nu, kad, tipo, lygiai tas pat, kad jis kai mirs, kad pinigai visi santologija atitektų, o ne šeimos nariam, tipo. Aš esu matęs, kaip Beverly Hills ar Hollywood'e, kažkur, nu, Los Angeles žodžiu, žmonės atsistoja, atkalbinėja einančius į scientologijos susitikimus, į tas paskaitas, atkalbinėja ir šaukia žmonėms, neikit blečia sektai, yra toksai netgi antisektinis judėjimas, kurie bando gelbėti žmonių gyvybės. Turim dar vieną laišką, pagaliau gal ne apie johos sektą, o apie sektą ir guru seksualinę energiją. Nu va. Jabba dabba du! Gerai. Turėjo būti vis tiek vienas apie seksualinę parašyti. Jeigu būtumėt sektos lyderiai, kuom gazdintumėt savo liudininkus? Kad nebeužmyksta. Nu, ar magia, kad neužmyksta, ne, jeigu... Sen tėvo visi tokie, kur linkiai sektas, kadangi aš manau, tam tikras... Pasaulė yra tam tikra, taip aš pamirtinį gyvenimą. Nes jeigu tu tikiesi iš nepažįstamų žmonių pagalbos, tai tu turi tikėti ir pamirtinį gyvenimą. Toks ganėtinai naivus esi. Tai aš sakyčiau, senė... Sakai, naivu yra tikėti žmonių... Iš nepažįstamų žmonių, kurie ateina pas tave chatą su knyga ir kad jie suinteresuoti tau padėti, nu tu turi arba durns, arba nu, naivus esi. Tu durns esi. Naivumas... Naivumas kartais nuo naivumo tu nukenti, tave įskaudina ir tu supranti. O čia nesupranta žmonės, kad tave naudojasi. Jo, teisingai. Jo. Naivus tai gali draugais pasitikėti. Jo. Naivus būti ir draugais pasitikėti. Antra pusė. Gerą dieną, ponai. O, žinau šitą rašytą. Iš pseudonimo. Įmesiu keletą detalių hinto apie sektą kultą, kuriame teko prasiblaškyti vienerius metus. Susipažinau su kadaise tusovčiku bičiu. Papasakojusiu, kad atrado dievą. Tuomet jo istorijos man neskambėjo patraukliai, bet mano mergiotę užkabino. Šis pasirodė savo guru. Pala, mes neradom... Šis prirodė savo guru. Ir neradom kažkas sąsas, kad bobas vis sijonai, blėt, eina į tą sektus yra. Ir arba vyras irgi kartai pasiau vieną koją eina. Alhašas taip. Ir arba vyras... Šiai moteris labiau linkusios yra tikėti į horoskopus, į likimą, į numerologiją, į žvaigždės. Vyrais, kurie tiesiog kabina makaronus, o nausų linkusios. Kartais, kai paklausydavau draugelis Češin kokią paną, tiesiog, žinai, sėdi laiptinis, parsveškia paskai, ir žgoju, aš jį pažįstu, blėt. Ar tu, kurva, gali... Ta prasme, aš tik bandau nesužvengti, ką jis išneka, žinai.
Jis čia tipo, ir aš galvoju... Ne... O ką jis čiešnido? Nu, ką pasakos? Ne, nu pasakai, varį, kur buvo, pavyzdžiui, jisai. Aš žinau, kad jis manim buvo, mes tenai tą darėm. Ir jisai tokią blėt istoriją papasakai, nu galvoju, kur aš net du kartus prigavau, kad jau susi... Jo du parodymai, jau žinai, kur... Sakai, jau priešingai sakai, negu prieš tai sakai. Nieko, blėt, net neužkliūnų, net tas... Ne... Svarbu, labai aiškiai, labai dėliuok. Seismografas, nei adatytę nesu jau. Garantuoju, seniai, jos net negirdi, kai adatytė, sako. Adatytę, va. Jos žiūri į veidą ir galvoja, kaip jis gražiai viską sako. Na. Kada dantis gražus jo. Kada dantis? Alupas. Kad dar dantis būtų gražus jo. Aš, va dėl to ir yra... Jums smirdėtų dabar pabučiuoti. Va dėl to čia šalai visada ir gaunu daugiausiai, nes... tas čiešinimus veikia, tas tokį nesamoningus toksai, vat aš, kaip sakau, kad aš niekad lyderį negalėčiau sektos būti, vat aš dėl to, nes aš čiešalų negalėjau būti, žinai, lipdyt, kur man nuobodu pasidaro. Kaip politikas, kur pats netiki, ką sakai, bet sakai... O tu tiki visko, ką aš tau pasakiau, jo, tu melavai. Gerai. Pisina. Ne. Šiaip labai neįdomu būtų su tokia durnė būtų, iš tikrųjų, kuri leidžiasi čiešinti. O tokias čiešinti. Durnės daugiausiai ir duodavo pisina. Ir aš būdavau su protingo mergom, kurios, nežinau, aš čia ta, ir blėt, tris mėnesį pradraugau ir užpis išsiskiri. O ta akits draugelis, kur blėt, susiranda kažkokie durniukė, karočių, nudeda. Gerai, ką po pietų veikiam. Na. Kortos prieš mus ir pastatytos. Prieš toks, prieš mokslą. Ankstyvas seksas mum yra neįmanomas. Blėt. Prieš mokslą. Prieš mokslą, jo. Ir štai... Žodžiu, šis prirodė jai savo guru. Ir štai, sėdė į trobelėje pas bioenergetiką šamaną. Pas šmūki, blėt. Tas Sibiro Haskio akimis pribūrė taip, kad po poros savaičių maniškė... Koks geras. Blėt, geras Haskio akim žydrom tom, bet būtent apie ką ir šnekėjom. Kad po poros savaičių maniškė iškėlė kone ultimatumą. Arba tu taip pat važiuoji pas jį, arba vargu besusikalbėsim. Šiaip klajonę sudėjau... Čia kai mergos susitink keturis į vieną krūvą ir tad grįžtų namo. Jo atrodo, pas sektantą buvo kažkokį. Jo. Su ultimatumais. Tai kodėl šis kompiuter tiek žaidžia? Tai papasakosi, tai pats papasakosi. O kodėl tu man nieko nenupirki? No. Kaip? Tu sektai buvai, blėt. Kas tau yra? Kas aš jau dabar? Tai papasakosi, ar dabar apsimetinėsi toliau? No. Ką? Yeah. Nu, nieko, okei. Okay. Pats blogiausias dalykas, kai grįžta iš vakarėlės su mergom, bet ne tai, kad kaip smagiai pabuvau, bet toks, kur grįžta. Nieko nesako. Jo. No. O jau kažkas, blėt, kažką jau laiko iš širdy, žinai. Blėt, aš nekenčiu tų kelionių jų, blėt, visų Londų. Mergaitiškų. Jo, pravažiuoja. Kas? Labas. Pailsėjom. Tai gerai. Žinai ką Agnė sakė? Jo. Nu. Tai buvot Balį ten kažką. Jo. Kada buvom? Kada, prieš tris metus, no. Tai gerai, mes buvom kart. Eik į kambą. Nu ir sakė, ką jis ten darė. Jo. Kas, nesukalitait? Jo. Apie ką tu čia šneki, blėt? Sakyk, nežinai, apsimeni. Nežinai, nesvarbu. Nežinai, tai nežinai. Nes pati užmiršo, kol parskrido. Nebet gamino. Nebet taip, buvo iš vakarą prigėrė kažką rūkydomas pašnekėjo. Užturažė. Čia kaip aš podcast'į kažką užsirašau, po to pirmadienį atsiverčiu. Nykštukų namų duris kaip Zelandijoje. Aš buvau užsirašęs blowjobą kuponus šitajam podcast'ui. Neatsimenu, kas norėjau apie blowjobą kuponą. Seri, taip pat aš būna pasileidęs, ten žinai, instrumentalą, galvoju, čia dabar ne padarysiu ir pradedi, žinai, tipo, gera, tik tai užšvečia saulė, pavalgo pietus, kavos, įpisis desertų, važiuoju maštį, blėt, galvoju, kaip gerai eina, reikia nepamiršyti. Grįžtų namo, vėl pasileidžiamą zoną, galvoju, išsirašysiu.
Na. Prie ko čia dabar? Galvoju, kokią nesąmonę. Nu gerai, skaitom žmogaus mintis. Žodžiu, sėdi trobeliai pas bioenergetiką šamaną, haskio akim, jinai iškėlė ultimatumą. Šiaip šitas klainės sudėjau į knygą, kur tada buvo tavo dievas. Pacituosiu įdomesnius gabalus, čia iš jo knygos. Mm. Beje, man atrodo, aš esu gavęs jo knygą dovanų. O jau ta knyga išleista? Ir taip dar neatsiverčiau. Kažką norėjai pridurti? Ne, negaliu, neišeina iš akių tautas. Ai. Jo, jo. Grįžau, jo, grįžau. Fainai buvo? Nu, fainai. Nu, fainai. O ką? Fainai. Aš tada tik tai... Tak, jau PlayStation. Pauzė jau. O kodėl tu rūpė? Saving. Ir žinai, ir man tai tą nuotiką stikrinti. Žinai, taip, nori gal kažko valgyti? Ne, ne, labai nori. Pavalgiu. Kaip sekės, ką veikia? Kaip skrydis. Nieko. Fainai. Sekėsi, o kaip tau sekėsi? Jo. Fainai, kažkas. Aha. Nieko nepapasakas. Tai vėliau. Tai vėliau pašneikės. Gal tu kažką vėliau pašneikės. Gal tu kažką papasakas. Ne, ne, vėliau pašneikės. Kaip tau sekės? Jo, zaibis buvom stonkum, stonkum. Vėl? Fainai buvo, ne, stonkum. Vėl? Denybė buvo kažką kalbėjo. Seniai čia toks terorizmas. Jos gali tiesiog įjungti vaidmenį. Ir tu jau iškart panikuoji, ble. Jau atrodo kaip šunį, kaip į galvą į tvorą, į lindus. Dar nieko nevyksta. Jau gan mirsi jau, ble. Jo, atrodo laiko tave, ble. Antelį, stonkum? Kažką šnekėti apie mums nieko? Ne, ne, okay. Nesakėt. Ai, nieko nešnekėti, nieko nepasakai draugui, nieko. Stonks, okay. Yeah. Stonks gelminiai skambinoje, gal valandą šnekėjo per FaceTime. Aha. Kodėl tu man neskambinai? Sakau, mes 8 metus gyvenime jaučiu FaceTime'o nesam šnekėjai. Ir nešnekėjai. Čia pavyzdys čia. Taip. Gerai, skaitom laišką apie sektas. Atsimenat prieš istoriją, ne? Aiskis, Šveicarija. Nusižudė. Iškritė pro balkoną. Man tie visi haskiai, kurio iš kalėjimų išėjo, tris knygas perskaitė, kai pradeda rašyti savo, ten ir sektas darnėt. Vlet, sen. Atrado ją nušvytimą. Nušvytė, visi sėdi laiptiniai. Įsirašo savo, kuri vlogus turi tam tokia, įsirašo 20 minučių laiptiniai, sėdi ir savo filmuoja. Tiesiog ant laiptiniai. Būti negali. Žmonės, jūs supraskit, sugalvokit. Supraskit, viskas yra ne tai. Jo. Muzikėje uždeda. Žinai, kas yra bičių sektos? Žiūrėt interviu šitų, kur sėdi kalėjimas ir jų filosofijų klausyti. Va čia yra bičių silpnybė. Aš nekaltas. Senė, va čia yra paralelė. Mergom yra sektas, bičiam yra zaikų išpažintis. Jo. Nes irgi ten, blėt, komentarų ten skait, nei vieną 600 tūkstančių peržiūrų, tūkstančių komentarų, nei vieną moteris ir vien, va čia, va Seimi da netokie sėdi, žinai. Prie ko čia kurva Seimus, blėt, gyventi savo gyvenimą, na, mažiau trūpings to Seimu. Ne, Seim. Nežinau, ar kur paslaptis, tačiau susitikimo metu žmonės verkė iš euforijos. Pamesdavo galvas, kažkas atsijungdavo ir ant stalo pramiegodavo valandų valandas. Kažkam lindo vidinės nuoskaudos, pykčiai ant susirinkusiųjų. Dalies užsiėmimo metu regėjau haliucinacijas, mirusius giminaičius, demonų armijas, kojomis plūstantį žalią vandenį. Kartais vos pramerkęs akis pasijusdavau pakilęs virš kūno, kažkoks nesavas ir svetimas. Lasdai prieš tai iššovė tiesiog, žinai, kur būna. Atsigerk arbatą. Atsigerkit arbatėlės. Arbatėlės, kuri... Su LSD. Visgi kiekvieną akimirką jaučiausi sužinojęs kažką naujo. Panašiai kaip atitinkamiems narkotikams veikiant organizmą. Tai aišku. Manai, žinantis viso pasaulio informaciją, galintis plikomis rankomis įkopti į Everestus, perplaukti Baikalus. Limitless. Ten leisino pomidorų sultis tiesiog LSD ir vis paslaptis. Šventų vandenėlį dabar visi palaižom. Tobulėjimo laiptai atrodė taip. Pirmasis susitikimas, tada antras susitikimas, tada asmeninės konsultacijos, tada santykių konsultacijos, tada kas savaitiniai praktiniai užsiėmimai, perėjimai, seminarai ir kelionės į užsienį. Asmeninės konsultacijos. Vykas jau kelionės į užsienį. Man nepatiko į užsienį keliau, aš tie seminarus pasiliks mažiau bankiškai. Yra kainos surašytas. Asmeninės konsultacijos. Tokių apsilankymų galėjai turėti nors ir kiekvieną savaitę, nes jei kada vėl pasijustum blogai ar pamestum kelią, užsuk.
Savo akimis regėjo plūstančių žmonės. Netyčia nugirsti klausimai skambėjo kaip nesavarankiškų mažų vaikų pasitarimai. Šiandien važiuosime į renginį kitame mieste nakvoti ar grįžti. Planuoju pirkti automobilį. Ar šis būtų man tinkamas? Įprasta konsultacijos trukmė viena valanda, bet viskas priklauso nuo norų. Tikintieji kviesdavosi patikrinti, ar perkamas namas turi gerą energiją. Prašydavo išvalyti nelabųjų apsėstas patalpas, padėti merdinčiajam. Kaina nuo 50 eurų iki kelių tūkstančių. Nu, už energijos patikrinimą sen. Normali kaina šiaip. Šiaip, be energetiko kaina 500. Nu, aš pasakysiu taip, aš geriau man energetika visą patikrins, negu šešis krevetis tulumis suvalgyti. Čia mano aš vis atlyginsiu dabar, kas geriau. Jisai energetikos sutarties nemoka pasirašyti, blėt. Ar šešis krevetas ir elektro dviem mėnesiam. Apie seminarus. Seminarai sembuviai prisimena, kad kadaise jų organizuota vos keletas per metus. Dabar bent vienas per mėnesį. Tuos pačius seminarus rekomenduota aplankyti bent po tris kartus. Aiškinta, neva per tas kelias dienas sąmonėje išplėsti galima iki 3%. Tuomet reikia sugautą informaciją susigyvent. Po pusmečio ar metų vėl dalyvaujant identiškos tematikos susitikime, sąmonės išplėtimas galbūt pasieks 100%, o siekiamybė aišku yra 100%. Sen, man golfo treneris lygiai tą pat sako. Apie golfo treniruotis, tai va, na, sen. Sektantas, kur, nežinau, dvi savaitės nenuės 20%, vėl pablogės rezultatą. Eiktina, handicaps. Žinai, Jozo, nes jis turi vienas kartas per savaitę mažai, du kartai turi būti. Kita kartą improvas, biški kontrolė. Aš tau paliksiu raktą, atvaryk vienas per projektorius padaužyk. Panašu, kad tą vatinį šiam suokia. Nesupratau, kas norėtų pasakyti, bet minė tikėjo ir didžiavosi esantį jų trečiame ir ketvirtame to paties pavadinimo seminare. Naujokams buvo draudžiama vykti į šio tipo susitikimus, tačiau tai, tas viešai deklaruojamas draudimas, tai buvo geras rinkodaros triukas. Pasakęs gaila, bet tau negalima, paragindavo parašyti motyvacinę laišką su pagrindimu, kodėl stipriai nori. Vos parašęs tą pačią dieną gaudavo į atsakymą, kuriame šviesdavo du pasirinkimai. Pažadėte žemesniuose seminariuose praeiti bent po kartą arba už seminarą mokate dvigubą kainą. Kaina 100-210 eurų. Vieno seminaro metu moteris pasakojo naktį girdėjusios dejonės. Jei nebūčiau tokioje sakralėje vietoje, galvočiau, kad kažkas mylėjosi. Tai gyvena jų. O dėdas kikena. Tikriausiai neveltui visų vyrų kambariai buvo įkurti toliau nuo moterų, o jis pats įsitaisė už damų sienos. Tikriausiai neveltui seminaro vakare įsigalėdavo tylos laikas, tesdavęsis iki kitos dienos pietų. Taip kažką išgirdė, bejodavo pasidalinti su kaimynais. Suabejoja viską suversdavo savo vaizduotai arba ore tvyrančiai magijai. Kaip tu gali, su kuo tu gali sumaišyti moterį? Besipisančią, jo. Plauna galvą. Kuo, jo, ką tu dar veiki? Ką tu dar gyvenime darai? Kur kas 1,8 sekundės suimanuoji. Su kuo galim sumaišyti, blėt? Smaugi tave? Muša tave, kas dar? Kutena? Ten nieko nesumaišys. Tylos laiku kiekvienas ištartas žodis buvo skausminamas piniginė bauda. Pradėjo iškėti, kas tai pradžiugino mokytoje, kai seminaro dalyvė paklausė apie tantrinį seksą. Kulveršiais prišokęs prie jos pradėjo skaldyti juokelius apie antrą galą. Nepajėgė nustykti savo kailyje ir čia pat suimprovizavo teorinį pradžiamokslį. Vadeivas lėpėsi po netikra egzotiškesnę pavardę, o realiame pasaulyje buvo majoro laipsnį turintis karininkas, praeityje įsivėlęs į savanorių kariuomenėje vykusį skandalą, kurio metu žuvo žmogus. Viename susitikime pasirodžiusi dukra vėliau prarado budrumą, tad linksmai pasakojo. Tėvas visą laiką domėjosi kovos menais, būdavo vakarais išeina paslampinėti po miestą pasitreniruoti ant gyvų taikinių. Panašu, kad treniruočio objektai stabdavo ugninio vandens padauginę asmenis arba benamiai. Tikiuosi, kad buvo įdomu. Tokį vat ištraukų kratinėlį mums parašė. Ble. Ble, šitas rimtas, ne? Jeigu yra vat, tokia seksualinė sekta. Norėčiau tokios lyderių būti. Tai tik tai tokios. Tik tai babkės kažkaip nemotyvuoja. Nemotyvuoja. Bet vis duok, ir babkės eina, tai būtus perrašinėja, bet prašo, kad luptum. Jo.
Tai čia tik tai, dar kartą, tik tai dėl to ir dar. No. Dievas yra šventas falas. Visa kita tai yra, čia kaip Michael Jackson istorija, visa kita tik buvo padaryta, Priedang. Kad tik vaikspis no. galėtum. Namai, pramogų parkai, už milijoną, zoologijos sodai, kad tik tau vežtų vaikus ir palikt. Sen. Kas dar, koks dar saug žmogus ir pramogų parkio vaikam padarys iškelsi? Vilis Vau. Kur išlaikymas du lemai per mėnesį kainuoja iš savo pinigų. Tik tam, kad tiesiog vaikam iš neįba... Vaikams gerą padaryti. Sen, aš norėčiau su Michael Jacksono denieriais padiskutuoti. Norėčiau rasti bare kokį. Kur tie kambariukai su langais, ne? Kur kino teatras ir man įstrigęs tas vaizdas yra... kur yra kino salė padaryta, ne, čia rodo filmą, taip susėdė vaikai ir čia kažkur šone yra kambarykas su veidrodiniu langu, taip ir kėdė, no. tiesiog masturbacinis kambarys. Jo, yeah, jo, yeah. Tai pasikambaryti buvo pilna vaikų fotkių pridėliota, nu, ta prasme, aiškesnė pedofilą neįmanoms, visas varnytas sužymė. Tik tai va trūko, kad, blėt, būtų pagrobis, ką nors, žinai. Bet jiem nereikėjo to daryti pas vaikai. Žmonės palikdavo. Nu. Epsteins irgi. Anyway, Epsteins savo atkentė. Sen, jisai duodavo darbą žmonėm. Nori masažuoju, nenori masažuoju. Per prievartą nežinau. No. Sveiki vaikinai ir komanda. Komanda, sakykit labas. Labas! Labas, sakyk, Rokėlė. Ir tu sakyk labas. Labas, gerai, pasveikinti. Išgirdus prašymą parašyti apie sektas ilgai dvėjojau, nes tai nutiko prieš 8 metus. Kiek primiršau šį dalyką, bet pabandysiu papasakoti, kiek galėdama plačiau. Man gyvenant Airijoje ir dirbant socialinę darbuotoją privačiuose senelių namuose. Teko susidurti, o tiksliau susidurti ir išsižiuoti, kai pamačiau, ką pamačiau. Gersa, ne primis. Taigi apie viską iš pradžių. Dirbu senelių namuose. Darbo pobūdis priimti naujai atvykusius, supildyti pomėgių ir užimtumo planą, pabendrauti su šeima, aprodyti naujus namučius, o gyventojai apsipratus įtraukti jį ją į socialinį gyvenimą. Bingo ir pokerio turnyrus, knygų aptarimus, jogos, tai chi ir kitas mankštas, arbatos ir brendžio popietės, senelių namai privatus patiktų Stonkui ir Rolandui. Katleris iš proto išeitų, kur pinigai nuplaukė. Aš dar norėjau sakyti... Brendžio popietės? Atrodo kaip tobulų senatvė. Brendžio popietės. Brendžio popietėlės. Seni, bet aš tikrai, aš kuo toliau, aš galvoju, aš noriu namuose gyventi. Senelių, tai tik tai. Tai. Kur daugiau? Seni, tai čia geriausias dalykas. Nu. Nes, nu, ne dabar, ne valstybinės ten, kur yra. Ne. O kodėl mes, pavyzdžiui, nesusimetam, nepasiemam paskolos ir netidarom labai cool senelių namų? Nu, todėl, kad reikės dylinti su senelio tais vaikais, kurie yra... Jo. Aš sudylinsiu. Gerai, tada aš darysiu. Per bai. Žiūrėj, paim, pasamdom kelias slaugės. Pastatą, karočią. Iš pradžių kokius... Tailandė. Žiūrėk, 8 kambaris padarom. Kad 8 seniukai galėtų gyventi ar mačiutės. Taip, senelių namai. Ir o tada plėsim, nusipirksim kur nors parkėti. Jeigu tau yra 3-6 metai, ateini, tu gali prisimatuot slaugį. Tinka tau, netinka. No. Gauni kambariuką, užėini, parą išbūni. Gali valandą būti. Senelių namas. Išėini, ir dar po valandos. Dienos pietus dar gauni. No. Prieš jį. Gali subscriptioną turėti mėnesinį. Nuo kiek metų palauk gali senelių namus jau eiti? Nuo 18. Nuo 20. Brindžiukas. Na gerai, nuo 21 tada. Ne, bet aš šimtai, blėt, nėra vienių cool senelių namai Lietuvoje. Jau yra. Kodėl mes dar neįkišę pinigų? Sakė, ribotos vietos. Šitą fucking... Čia daug geriau negu darželių, senė. Žinok, aš tai siūlau geriau į laidimo verslą, senė. Laidimo verslas vis tiek. Ne, ten jau ten mafija, su mafija turės kavoti. Turės kartą per pusę metų namus keisti, jeigu tu nori laidimo verslą. Jų, dalyvą. Jie turės keisti. O senelį namuose gal dar nėra mafija taip įlindus, ką? Nėra visai įlindus. Nu, tai darom. Aš tai sakau, darom. Darom. Dvim štukų. Dar, gerai, dar. Tink. Prie obolių trauką. Kiek šiais namų padaryti? Obolių saloj kaip tik. Šeima. Sidra kaposi. Ten suleidi vis, aptveri tvorą, tilt sudegin. Jūs būkit, na. Mes į maistą airliftinsim. Su dronai keliu. Arba kaip šitam Bagdade, ne Bagdade, šitam, kur jo, gazas ruošia, kur metė. Matėjai? Šitos. Rūjus.
Senukam, nu. Pataik. No. Bingo. Ir penkis nužudom. Tai, blėt, ir apšaudęs automatai. Vis dar už Izraelį, ne? Jūs vis dar sakot, kad Izraelis čia viską chujenai daro. Aš esu, seniai, už Ukrainą. Pradėkim nuo to. Aš tai irgi už Ukrainą. Čia vienas, visi čia iš manęs labai žvengia, kaip pasakiau, kad čia, blėt, perlenkia lazdą Izraelis. Bet nieks nežvengia, mes iš vis nesivėlime tą temą. Gerai. Aš esu Monės už tai, ką pasaulyje ir aš nesivėlėjau politiką. Ne. Perlenkia lazdą didžiai kelit šokdamas ir nieko nedarydamas. O tas tai lazdą perlenkia. Jo. Žinai kaip čia? Už saviškis galėtų pastavėti. Šeima. Susitikus su šeima iš karto pajaučiau didžiulį nerimą. Apie dukros kalbėjo vieną per kitą, rodė kažkokius rūbus, minėjo sektą, atiduoda namą ir sergančią mamą. Joms abiems mama buvo uždraudusi su ja bendrauti. Paaiškinimas bus apačioje prisektame dokumente. Abi dukros anūkės ir anūkai, moters, seseris ir broliai negalėjo atvykti į namus, kuriuose jį gyveno viena, nes tai draudžia dogmos. Gal pasidomėkit, ką draudžia katalikybės dogmos. Abi moteris, dukros, buvo su nerimusios ir reikalavo griežtos priežiūros ir kad daugiau niekas negalėtų aplankyti mūsų herojas. Priėmiau tai tik kaip vienos pusės faktą, nes visokių žmonių yra, visokių visko galima prisigalvoti. Heroja. Vykdydama savo pareigas, nors buvau perspėta direktoras, kad tai neįlinis atvejis ir mums reikės pasukti galvą, kaip viskas vyks, pasibeldusi užeinu į kambarį. Bled lietuvė, aš geriau suprantu, aš geriau padarysiu. Man, čia aš nežinau. Aš, bet aš toks žmogus, žinai, čia ir toks žmogus, aš va toks žmogus, kur į akis viską pasakau, kur nelaikau. Aš surūkiu cigaretę, aš galvoju, aš nesikišęs. Išėjom, parūkėme su Džeinė. Sakau, blema, žinai, ką aš, na, jis aš pasakysiu, tai man viską, ką aš galvoju. Aš pasakiu. Ir tam, atleido. Atleido tą pačią dieną. Aš tada įtiek. Tiek įsupratau. Ja, vaikus atėmė. Atvažiavo tarnybos. Komisijos tarnybos, ja. Vaikus man atėmė. Mano senis Džionas darbė. Sako, pisknakui Lietuvė iš namų. Taip dabar ir liko. Ir Džislandijai be darbą. Bet žiūri podcastus. Bet žiūri kiekvieną. Tikrai. Jūs tik padedat. Pakeliat nuo savižudinės. Gerai, skaitai. Niekas negalėtų aplankyti mūsų herojas, priėmėjau tai kaip vienos pusės faktą, nes visokių žmonių yra, visokių galima prisigalvoti. Sėdinčių tamsiame kambaryje. Atvejais mums reikės pasukti galvas, kaip viskai. Po pasisveikinimo tamsiame kambaryje naktinės užuolaidos užtrauktus. Ieškau jos ir randu. Sėdinčią, veidu į kampą, ant kėdės, užmerkusi akis. Aš sveikinuosi vėl. Jokio atsako. Įlendu į tarpelį tarp kampo ir bobutės, tupiuosi, akių kontaktui ir jie atsimerkia. Akių tokių nemačius. Niekur, dar tus tuščios mėlynos, bet tuščios žiūrinčios į mane, per mane ir už manęs vienu metu. Toliau bendravimas vyko man klausiant. Čia seniai, kai grįžti, kai pasakai, kad grįžti antrą nakties, grįžti šeštą. Kur buvai? Ir kur tu sėdėjai? Jo, kur tu buvai? Kai aistė atsikelė, patikrint ar aš namie. Ne. Sėdžiu žolinas užtrauktas, ble. Mantai. Ir negirdžiu. Girdis. Jo. Pasra. Kas? Panai, va. Ot smauno. Atel. Va, kisak, nemoku iš to kikenio. Ai, blėt, prajuokit. Na, tik jūs dar man tai prajuokit. Ai. Akis, blėt, išeinu, žiūri. Mėgoju nors kiek. Rūkštis kėl. Jo, sėdė. Aš visą naktį galvoju, kad tu mirsi ir apsivemsi. Ane? Kodėl? Aš buvau. Mėsta buvau. Jo. Man viskas gerai. Tiesiog pabulyti iš reivo grįžo. Aš žinok, ne, o gat tu veikia? Aš garantuoju, aistė tokią žinutę ir aš savo draugai. Na. Žiūri, pradaru duris. Už mane. Jo, kažkur man pro kairę akį, į sieną. Žiūrėtų. Tik kada, blėt, kad žiūrėtų.
žiūri, kur. Kur tu ten žiūri? Sako, aš į tave žiūriu. Na. Tai mane žiūri. Ja, į tave. Į tave, oi ką, oi ką daugiau. Mano meilė. Žiūri, Na. Mažiukai. Nu, tik nepyk. Tėvelis nieko blogo nedarė. Aš buvau... Ne, ne. Man, labai, labai daug žodžių. Ten pas man žodžių tiek nėra pasimt. O ta, ir ta. Kam? Atskiriai. Jo, jo. Kam? Jam nusiprausti. Vaik, ble. Kam, vaik? Trisis, lėgis, mirdantis visas. Visi rūkas, ble. Jo, atsizdavau. Eik, nu, nusipraus bent. Ka, gerai. Valgom, valgom kažką. Užsakom. Tu vėl kama? Aš galiu tu šunį. Užsakom, valg. Pradė, užsakom, dar. Margal film pažiūrėt. Galiu šunį. Šeš ryto, blėt, jau. Ne, šunis aš neišvesiu. Žinu. Ne, vės šunis. Gerai. Gerai. Oi, blė. Oi, oi. Kapiu šaniuką visi yra. Plius 24 laukis žieminis triuk. Alaus. Su akiniai. Šunis. Gal ne taip ir blogai. Sen, blėt, aš atsimenu, kai dabar. Aš grįžtu. 6 ar 7 ryto ir motiejus dar mažiukas buvo šeštanis, sekmanis, saulė šviečia jau. Ir, o jievo išeidinėjo, tik tai ruošiasi. Ai, parėjai, vežimą man. Nu, tai pizdui. Tai ir išveiks ant tą pačią. Gerai. Kuba. Akiniukus. Akiniukus tą iki pardės. Šiaurės miestelį. Šiaurės miestelį, jo. Kur prie kofino tą. Jo. Pardės. Užėjau, aliuko dar, vieną, antrą, trečią. Nu, aš žinu, sultyčiu gal. Ir po rajoną. Ne, aš tai tokia atveju žmonėm nesirodau, blėt. Aš palijupę vedušu. Kur ir karantinė. Ir kur, man Antakalnė nesiekė karantinė. Ir... Purvus tiesiog paliupė. Tai purvų praėjai pirmin atgal. Jo. Jo, kaip apkasuosi. Žinai, kur atsitikė. Žmonės tenai visai. Jo, jo, mano viršų galims tik matosi, žinai. Vaikštok. Ar gali namo? Valgybų. Jo. Mano šiaip Cecilijos pirmi žingsniai, mano pirmagimis buvo low studijoje. Kiemelį ant tos vėjai žalytis. Tuo pačiu metu ten pat gyvena. Gers. Jo, jo. Čia, yes, lau studiją, kaip pasakyti. Mm. Žodžiu, niekur dar tokios tuščios, į mane žiūri, bla, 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 bla. Vienu metu. Toliau bendravimas vyko man klausiant, jei užmerkiant akis. Ar esi alkana? Akis atmerktus. Gal nori atsigerti? Akis atmerktus. Ar nepavargat? Akis išsimerkė trumpiau. Ir jį vėl žiūri, pro emigrantės kauko lietulin. Aš išeinu, bet ateisiu jūsų aplankyti rytoj. Akis išsimerkė iš jūsų su trim raidėm. What the fuck? Direktorė. Sėdam su direktorė googlint, nes viskas, kas buvo pasakyta, tai kad bobutė rasta labai prastos būklės namuose. Priklauso ekstra ultra dogmuotai sektai. Šeima išvežė ją per prievartą su policija. Į senelių namus, nes namas apie 700 tūkstančių eurų vertės prabangiame Dublino kvartale jau perrašytas tos sektos vyriausiajam. Šeimai uždrausta artintis ir bubutė turėjo skristi į Los Palmas būstinę Ispanijoje gyventi ir tarnauti popiežiui. Direktorė pašiurpus, nes klientė atsisako valgyti, gerti ir turi stiprų šlapimo pūslės uždegimą ir yra... Pradinėje demencijos stadijoje ir sutinka įleisti tik vieną darbuotoją pas save į kambarį. Ir tas turi būti netrumpomis rankojomis ir mūvėti sijoną uždengianti batus. O, dievai, spėkit, kas tas darbuotojas. Teisingai, aš. Darbo diena. Kelias dienas darau tyrimą. Senelių namai ūžia nuo pletkų ir susikurtų teorijų, o man tai reikia prie jos prieiti, pamaitinti. Ką ten jau kalbėti apie socialinį įtraukimą ar brižo žaidimą? Randu naktinę seselės laišką man. Jie taip pat sunerimusi. Bobutė valgė labai mažai, pavyko vaistus suduoti su sultimis. Meldėsi daug ir miegoja tik kelias valandas. Be to buvo atvažiavę keli vyrai, kurie norėjo ją aplankyti. Teko kviesti apsaugą, nes durų Dukrų prašymų didelėms raidėmis parašyta nieko neįleisti. Atėjusi tiesiog sėdžiu prie jos ir stebiu. Jokios reakcijos. Kvepuoja ramiai. Ramiai mirksi. Apatiška. Pradedu vėl kalbėti. I have met your daughter, sakau. Jis sureaguoja, pasuka galvą į mane, perveria žvilgsneliu, jokios veido mimikos. Keista, emociškai mirusi.
Ilgai taip nesibondindama, pasigirsta beldimas. Ateina dukros. Dabar supratau, kam tie rūbai jos. Kam tie rūbai? Jos užsivilkusios marškinius ilgomis rankovėmis, ilgus sijonus ir išsirišusios šalius paslėpti plaukus. Todėl, kad kitaip mama su jomis nekalbės. Palinkiu geros dienos ir išeinu toliau skaityti apie Palmyrian Church. Palmyrian Church, daug info. Palmyros bažnyčia. Jo, bet ką randu, mane sutrikdo. Labai daug draudimų ir dogmų. Jei neklystų, buhalteris susapnavo dievą ir pasiskelbė popiežiumi. Turtas turi būti perleistas į dievo rankas. Mirus Jėzus, aplankys tave ir pagal padarytas nuodėmes nuspręs, kur tau vieta, bet ko lauki nuosprendžio, tu negali švęsti gimtadienį, kalėdų ir kitos jokios šventės, kalbėti su Palmyrian Church nariais. Viskas, jo. Bet viskas tas pats, kaip ir Jehovai, kaip ir... Jo, jo. Nieko labai. Smegenų plovimo, kaip tu kitaip išplausi? Smegenų plovimo standartas. Nu tai. Negali su artimais dabraut. Čia KGB agentai taip verbuojami buvo. Viskas taip. Ne, KGB tai tenai iš šeimos į šeimą jau. Eina, turi būti KGBistai, kad būtų nauji KGBistai. Bet toksai, tipo, kur vos nesekta žaliems, žinai, viskas top 5 dalykai. O yra, pavyzdžiui, koks ar bičius, kuris... Įkūrė sektą, kuris sapnavo Jėzų, kad jis prisikėlė 2003-ais ir jis kviečia žmonės, jiem pasakoja, ir žmonės ateina, tai tipo, tau čia namo žuš, ne, man nieko nereikia, aš tik noriu, kad būtumėm visi kartu. Aš žinau ir aš noriu, kad jūs žinotumėt, tiesiog jokių pinigų, man neįkyšit, neįbruksit man. Nori, kad man nereikia, bet fondų galit. Ne, bet aš turiu minį, kad sąžiningai nei centą neima žmogus ir tik nori parodyti visiems, kaip jum geriau būtų tiesiog, jeigu jūs su manim būtų. Ne. Ne. Tau blaudžiobą gal, ne, oi. Ne, jūs patys darykit, kas darykit kam norit. Darykit, kas norit savo. Aš tai, nei pinigų. Eik, išveskit kalėdus, bendraukit. Nekorumpuotus diktatorius, žinai. Sąžiningus, kuris viską šalia. Žinot ką, aš parduodu savo rūmus, nusiperku 2 kambarių butą. Lada. Ir viskas ir viskas valstybė. Ir aš prižiūrėsiu dar, kad nieks kitas. Pamatė Šaits toks ir sen. Jisai tik tai prižiūri, kad nevoktų, kai su kauniečiais pakalbė. Jo. Toks jis ir jau. Jo, karalis Mindaugas. Vieni atvarė, sako, kai laisvės alėjos tvarkyti bus 10 milijonų. Sako, ne, 5. Už 5 ir padarė. Matė Šaitis, ne. Malalės. Grinai taip. Grinai. Sėdi babutė, žiūri. Žodžiu, negalima nieko daryti, žiūrėti televizijos, klausyti radijo, muzikos ir panašiai, žiūrėti sporto varžybą. Vienu žodžiu, bet koks socialinis įsitraukimas yra uždrūsas. Ir sėdi babutė į kampą žiūrėdama, matyti jau seniai su Jėzum susidraugavus. Laukia savo dienos ir į dangų nužengimo. Finalas. Neilgai mums teko draugauti su jie. Neatsistatė jį po šlapimo takų uždegimo, atsisakė vaistų ir seselių, dar sėdėjo 3 savaitės, kai nebegalėjo sėdėti, gulėjo tamsiam kambarį ir išėjo patamsime pas Jėzų buhalterį, net su dukrom neatsisveikinusi. Ir čia Jehovos liudytojai ir Hare Krishnas nublanksta. Tokia jėga įsitraukti į žmogelio smegenėlę. Su pagarba tikras vardas, nesakykit, jeigu ką, kai girdėjau, per teismus dukroms nepavyko susigražinti namo. Žinai kas? Palmyrian Church. Čia airiai viskas. Kur čia tas buvo? Airiai. Ir puslaps. Žinai, aš manau, kad krišnai tai gal bad rapą, nes... This question is easy to answer. We Palmyrians are followers of the Most Holy Virgin Mary, to whom we surrender ourselves with all our being and love most... Šventoji mergelė Marija, ne, jų pagrindins. Aš manau, vat iš to, ką aš papasakau, kad tipo, neneškit man babkį, jūs tik būkit, man atrodo, krišnai tai yra arčiausiai to. Nėra pastatyti pas juos ant babkinę šeimą, ne, ten viskas. Ant geros nuotykų. Ten tiesiog yra kažkokie. O ne, prisidėti. Zasimauskaitė, nepasakoja nieko. Pasakoja, kad, nu, jokios, kaip čia taip pasakyti, privartavimo jokio ten to nėra, tipo, kad tu čia privalai kažką tai daryti. Bet aš, nu, iš kažko tai išsilaiko, yra kas mėnesiniai tie aukojimai ten kažkai yra. Bet gal minimalus ten, 10% nalgos. Ne, žinok, kažkas tai. Da. Šiaip jie kažkas, žinai, aš ten vakar, va, mes sutikome su meilė eidami, žinai, eina kažką ten dainuoja savo dainas, viskas okei. Okay.
Bet, žinai, kaip būna... Aš va to įmą dainavimą, aš kaip lietuvis nesuprasi nieko. Širiai, jie reklamuoja čia, taip, tipo, bet tas, va, kai buvo, žinai, pasakymas, kur sako, visi kiti aplinkui, tai yra, tipo, velniai, žinai, ten ar sekta, ar blogas pasaulis. Ir matos, tas on jų jaučiasi, kad visi čia aplinkui dabar blogi, o jie tik vieninteliai geri. Man labai tas, va, sektos atskirimas juoda balta, labai toks, žinai, va, va, tas dalykas labiausiai nepatinka. Būkit toks, tarpsi, jūs, žinai, kaip tikėjimui, niekas Lietuva laisvai suteikia galimybę tiek žodžio, tiek tikėjimo, man atrodo, tu gali laisvai pasirinkti. Bet tas atsiskirimas, kur tipo, mes čia dabar fainiai, jūs visi tipo, eisit į pragarą ir jeigu čia prie mūsų neprisijungsiu dabar dainuoti ar nesirinksit oranžiškai, oranžiniai bus blogai. Ir tas, supranti, approachas, pavyzdžiui, kur labiausiai man nepatiko, kad aš einu su meilė, žinai, ir laikau jį taip už rankos ir, žinai, kur tipo, tu žiūri į vieną pusę, į kitą pusę. Ir meilė pažiūrė, kai ją dainuoja, ne pirmą kartą mato, jau nebeklausinėja kažkai tokio, ir pyst, tipo, saldainį ranką, žinai, bam, jie įdėjo. Tipo, ir žinai, kaip būna, ne taip, kad sveiki, aš pati padariau saldainį, labai noriu padovanoti jūsų vaikam, čia ten veganiškas, koks nors paragaukit. Datulių, žinai, labai vaikam patinka. Datulių Rafaelo, nes jo. Iš kokos. Nu, tarkim, ten vaikam labai patinka. Ir nueitų. Bet čia viskas taip buvo, žinai, tipo. Smaglina. Jo, pam, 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 vaikam, mama, fū. Įkišo ranką, vaiką, pažiūrėjo, tu nubėgo pas savus ten, žinai. Stoja bent jau. Ne, aš nepamačiau net veidomą. Bliotus. Nes neturi veidomą. Nejaukų, taip, žinai, tėvelis rekomendavo saldainį. Gal sakau, vaikeli, tu nevalgyti saldainį. Mamas jau kišenę. Dabar skaniausias saldainis jau iš kokio esi valgęs. Nevalgiu. Šovi. Durs. Aš atsimenu, Be Together mes, kai buvom... 2008 metais tai buvo Jehovos liudytojų palapinė. Ir jie ten dalino maistą, vat saldainius, košelės ten savo. Transcendentinius piragėlius. Mes, aišku, be babkių, tai eitam ta nėstų, tai aišku, jo, klausai, ten valgiai tą būtų. Ai, bet reikėjo visą šou. Ne, ten pasišnekis, eiš. Kalba ir šokį visą. Ne, ne pasišnekis, ten kažką, du su valgai, su grybais, kažką skanaus, nu, eini tą. Garsan maistas. Skanus, aš būna visose, man atrodo, šitose turgelės didesnėse, ar kavinėse dabar. Ajurvedinis. Ajurvedinis maistas. Normalus, viskas normalus. Ten gerai. Aš kai naujaką esu šventęs su krišnaitais, vieną kartą tai jie pasakė, kad tą starką su kola už durų palikit, galit užėjti, pabūkit, pasižiūrėkit, ten apygą šventę. O girdėjai, vienas metais nusinuodėjo na Jehovas liudytojų maistą, atvarė policiją, sako, tai kas čia buvo? Nežinom, tai jūs liudytojai esat. Aš nieko. Aš tai ne. Aš nieko. Jehovas ožiai. Aš tai ne Jehovas. Nes Jehovas liūtai, ne Jehovas ožiai. Atsiprašau. Jūs nemaišykit. Pareigūnė. Aš atsiprašau, jūs gal biškį nemaišykit. Gerai, berniukai. Ką, viskas. Gražios. Varom. Va, dar vienas, kai yra. Tas pats geriausias. Pats geriausias, ne? Nu gerai, pats blogiausias. Tiesiog kitoks sekta darbe. Davai. Davai, paskaitom Jau. Ir pabaigsim. Padarysim 3 valandus virš. Raša. Sveiki, sveiki. Noriu pasidalinti savo istoriją apie sektą, su kuria buvau susidūrusi. Sorry, istorija ilgoka, pastengsiu šiek tiek istorija pakeisti pamokinti. Detalės, vardus, profesijas ir įvykius. Nelabai noriu būti atpažinti. Jei nesunku, skliaustelis esančių sakinių neskaitykite, tai gali daug išduoti. Nenoriu būti atpažintas. Turėsiu išlaviruoti dabar mandelį. Darbas. Viskas prasidėjo man studijuojant. Buvau bakalauro studijų pabaigoje. Dirbau paprastą studentišką darbelį, nesusijusi su mano studijuojama profesija. Darbą mylėjau. Esu komforto žmogus. Mėgstu rutiną, tačiame darbe sukausi jau ne vienerius metus. Klientai mane pažinojo, su kai kuriais buvome tapę draugais. Vieną dieną iš savo nuolatinės klientės Rositos gavau darbo pasiūlymą. Man... Gana, droviai ir savimi nepasitikinčiai merginai pasiūlymas pasirodė gan drasus. Toje srityje savęs niekuomet neįsivaizdavau, tačiau padrasinta visų aplinkybių pagalvojau, why not, negaliu praleisti tokios progos, juk mane pastebėjo, tikriausiai mato, juk turiu perspektyvų. Kai pagalvojau apie tai dabar, tikriausiai matė, kad esu naivi. Bet matai, atsiminė apie naivumą, kur sakiau. Naivi žmonės susipranta, kad bus, buvo apgauti. Durniai niekada nesupranta. Kadangi buvau dirbantė, savai išlaikantį studentę, labai aktualus klausimas man buvo pinigai. Manumoje laikotarpiu buvo žadama mažiau, nei uždirbdavau dabar. Bet juk siekiu karjeros aukštumų. Pakentėsiu, galvoju. O pabandomoje Rosita žadėjo atlyginimas kils, priedai, skatinimai ir panašiai.
Dirbome moteriškame kolektyve. Mūsų buvo nedaug. Įmonės direktorė turėjo galutinę veiklą. Buvo tikrai gerai. Aha, čia skliaustelis, negaliu skaityti. Pats savo pasiskaitysiu. Galutinė veikla. Dviem žodžiais jau guli. Blėt. Bet nieko nepasikeis, jeigu neskaitys iš viską. Jo, jo. Gerai, paskui galės paskaityti. Pala, bitcoin atėjo kažkas 7-2000 dolerių. Tad bendrose darbo reikaluose dalyvaudavau tik brainstorminimo metu. Dirbome nuolatiniu būdu. Porą kartų per savaitę susiburdavome į susirinkimą. Viena iš ten dirbusių merginų labai sutarė su Rosita. Buvo pažįstamos iš seniau, vis kalbėdavo apie kažkokius išsiemimus. Nu, buvai vakar. Mhm, ir kaip gerai buvo, aha, likusios mes nesuprasdavom apie ką jos kalba. Kartą į vieną iš užsiemimų buvau pakviesta ir aš. Susidomėjau, galvoju, faina, čia gal kokia joga, pradėjau klausinėti. Joga. Jochaidi. Pradėjau klausinėti, nes galvau, ką čia per dalykas, ar čia sportiškai apsirengti, ar kilimėlį pasiimti. Nu žinot, moteris, duok mintį, mes visą planą sukursim. Jo, jo, būtent taip ir yra. Bet taip niekada niekas ir neatsakė. Vienintelis atsakymas. Na, ten reikia nueiti, pabūti, tik tada suprasi. Dar viena gan svarbi detalė, jo Grositos vyras buvo vardu Deividas, bet kartais kalbėdama, o ypač su ta mergina, kuri artimiau bičiuliavosi, jį vadindavo Staseliu. Kažkada viena iš mūsų paklausė, kodėl Rosita jį taip vadina. Gal čia jo antras vardas? Ji šyptelė ir atsakė. Panašiai. Beveik patai. Panašiai. Kraustomės. Man padirbus gal pusę metų Rosita mums pasiūlė nebedirbti nuotoliniu, kraustytis į ofisą. Viso sutikome. Nes šioje sferoje tikrai norėsi būti kartu, dažniau pasitarti, o ir šiaip namuose jau užkniso dirbti. Rosita jau buvo radusi patalpas. Atvykome įsikurti. Tai ofisų biuras. Mūsų aukšte 6-7 įmonės. Keista. Pasirodė tai, kad Rosita visus pažįsta. Pažįsta tie, kad apsikabina sveikindamasi, ne šiaip sau, small talkina, bet kalbasi visokiais deep klausimais. Bet ne mano reikalas. Galvoju, ne man medžiaus reikalas. Ne man medžiams suprasti. Galvoju, faina, kad turi pažįstamų čia. Visi buvo labai draugiški. Atmosfera tikrai gera, neįprasta. Visi nori apsikabinti, susipažinti, pakalbinti, labai atvirai priima. Bled, jau gerai skam. Jo, jo. Visi kūrėme. New age kažkoks, ne, kur tipo, visi žino žodį sektą. Ne, čia ne sektą, čia yra toks atvaro bičas, jisai mums pasako, biški susimokė, jis live guru realiai yra. Jo. Jisai pasako tu maždaug ką valgyt, ką susidėliot. Live coaches, live guru. Jo, čia nesekta. Coaches labai... O reik babkis nešt, reik. O visą jūs visas... Jo, ir... Jo. Ne, tai jeigu nori. Jeigu nori. Tu dabar viską labai supaprasi. Jo. Žiūrėk. Tu labai dabar viską supaprasi. Ne, tai, visus, lema, kas atvaryk, su jo pasipisa, iš karto išteka, žiūrėk. Žiūrėk, dabar... Okei, okay, žiūrėk, dabar kai tu sakai pisa babkis, okei, okay, Bet, nu, kai tu taip sakai, tai gerai, taip ir skamba. Tai gerai, tu už golfą moki pinigus, pavyzdžiui, mok. Nu, tai va, tai jis irgi ima pinigus. Už tai, kad jis tau papasako, ką daryti. Pavyzdžiui, tu su treleibus atvažiavai, jo, tai jis mokėti reikėjo, tai reikėjo. Bet tave pavežė. Tai va, čia lygiai tas pats. Okei, okay. Ir ką tu už tai gaun? Nu, tai viską gaun. Kelionė. Kelionė, vieną kartą per metus ir pamokas. Gerai, deep klausimais. Pietus, sekant, ai va. Mhm, neįprasta. Bet man ne mano medžiaus reikals. Visi buvo draugiški, visi nori apsikabinti. Buvom su visais supažindintos ir sekančią dieną pakviestos pietų. Vat būtent tą kartą supratau, kad čia bus šiek tiek įdomiau dirbti. Pietus. Šioje bendruomenėje, blet, matosi Lastausko įtaką. Visi pradėjo rašyti, kaip jisai. Bet ir gerai. Jo, jo. Pietus. Šioje bendruomenėje, kaip jie tai vadindavo, buvo apie 30 žmonių. Vieną kartą per savaitę vienas iš bendruomenės žmonių gamindavo bendrus pietus visiems. Sriuba pagrindinis patiekalas. Desertas. Šiaip labai faina idėja, bendrino kolektyvą tikrai palaikiau. Laukiame pietų, susirenka šiek tiek kitų. Neįmonės dirbančių žmonių ateina į Rositos vyras. Jo čia Deividu nieks nevadina, čia jis Staselis. Ašgi žiūriu į Staselį ir negaliu patikėti. Tasai vyras, kuris toks griežtas, stiprus, skardaus balso, šiek tiek grėsmingai atrodantis, čia
Susigūžęs, žiūrinti žemyn, labai ramus. Sakau jam, o, labs, Deivi. Atrodo, kad negirdi savo vardo. Atsisuka labai ramiai ir tyliai pasisveikina. Visi kartu laukiame kalidoriuje. Prasiveria duris. Šurmulys. Čia kai stripakį sutinki pažįstama. O, stonko. O, Karlin. Labadiena. Sveiki, sveiki. Labadiena. Sveiki, sveiki. Sveiki, sveiki. Labadiena. Kažkoks, blėt, jis visą laiką Katlerį žvengia, visą laiką laksas. Ko, čia tempės kūrų? Aš žinau, kad goda, administratorė čia. Irgi lietuvė. Eik, tu na. Na. Kada? Kas lietuvė? Atiri čia kojik šau pas mums. Tinach, prasiveria duris šurmulys, bla bla bla. Suprantu. Prasiveria duris šurmulys, visi staigiai skirstosi į šalis, prie sienos įeina vyras. Savim pasitikintis, ramiai žengia link mūsų, aš šiek tiek nesuprantu, kodėl visi nutilo, bet darau tą patį, ramiai stovi, šiek tiek pasitraukia į šalį, prieina prie mūsų. Rosita jam taria, čia mano merginos. Merginos, čia baragan. Baragan? Pasisveikinam, suprantam. Pala, iš kitos baragan ir aš nagarab. Nagarab. Nesigaun. Aš galvoju, bus... Negribau. Andrius. Negribau. Pasisveikinam, suprantam, kad čia kažkoks fancy žmogus. Tai jau pasitempusio šypsomės ir bandom suprast, kas čia vyksta. Baragan atvykę su nuliovo mašina. Firminiais rūbais. Zeb. Net Armani kojiniam. Labai skvarbau žvilgsnį. Net Armani kojiniam. Net Armani. Net. Labai skvarbau žvilgsnį. Rodos, matu tave kiaurai. Baragam sėda už stalo galo. Visi viščiukai, mes, kas kur papuola. Laukiam pietų. Bled, doma, ne? Aha. Žinoma, pirmą lėkštę bandos vadui baragam. Niekas nepradeda valgyti, kol nepradeda baragam. Baragam, biri, dam, biri. Dalaragam, dalaragam. Dalaragam, dalaragam. Baragam, biri, gam, dero. Baragam, baragam, baragam. Baragam, baragam, dandarigam. They from the dom. Lėt, dramambeiso gabo. Ne, čia sėkti dalaso yra iš populiarėjimo video. Nes aš dabar šitą girdėjau, dramambeiso gabo, kur yra baradam, baradam. Badadam, straight from the dam. Matė tokia tik to, kur tėvus prieki sėdė ir gali filmuoja savo vaiką per drum and bassą. Yeah. Ir vaikus vis lyrikus. Sikura. Ir toks tipo, ble. Ramu. Septynių metų. Vienas. Dabar uždėk dalasą, blėt, ir iškart suprasi, iškart suprasi rolką. Jo. Kur va dalasą pasilgų, kur jisai, blėt, yra? Anglijai. Anglijai, už surakintus. Dalasas Afrika. Dalas. Nu, tai toliau, guys. Badadam, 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 straight from the dam. Atsugi kimi. Šešimtai Kronenburgo skarbongi. Tai kas nėra buvęs tokiam afterį, kurva? Aš jas 10 metų šitam afterį buvęs, blėt. Tik kad dalaso nebuvo. Tik dalaso nebuvo. Atim geriausią dalį. Barigim, baragam. Kas likė, jo. Davai, davai. Baragam, baragam. Blėt, pasileis. Baragam. Važiuos, važiuos. Varysim, aš baragam. Klausys irgi su motroleriu. Davai, baragam. Žodžiu, pavalgom, šnekučiuojamės. Mūsų įskiriasi. Koks gavulis klausimas. Jo, jo, jo. Žodžiu, pavalgom, šnekučiuojamės. Kažkiek keista, bet nauja kompanija nėra ko norėt. Staiga baragam paklausyti Staseliu, koks yra Rositos antras vardas. Jie šiek tiek padiskutuoja. Lyg dangė. Baragam visus nutildo, tarė. Štai! Atėjo Rosita, atsivedė savo merginos ir neliko Rositos. Dabar čia
Danguolė. Gerai, žiūrėk, aš dabar jau sakyčiau čia jau sektų. Iki tol sriubas gamina vis, susigalvoja kličkas, gerai, pizdu, susigalvokit kličkas, jeigu aš svajų. A tu, aš baragam. Baragam. Kodėl, nes ne, tai, mirkė kai, buvo baragam visur. Jinai rasit, aš svajų, tu no. baragan. Aš baragam. Aš baragam. Tu nenori lietuviško. Kuriai vietoj tu, kurie tu vietoj būtum sakys, kad čia viskas sektai. Ten kaip barag pristatė, čia yra baragan. Jau tada, ne? Jau, aš dar būčiau, Bogdan Tarano. Aš dar būčiau baraganui davis pašnekėti dar. Ką jisai turi pasakyti. Gal jis apie sriubą šnekė. Už jį viską kojinės ar manį pasakė. Gal receptais keisimės. Who is not? Gal dar čia nieko blogo dar neįvyko. O baragan jau parodinantis, kad tikrina. Vėlas. Plėd. Žodžiu, dabar čia Danguolė, Rosita pradeda juoktis visi ploti, jį jam dėkoja, apsikabina, mes su kolegijam tarpusėje susižvalgom, what the fuck, bet irgi plojam. Aiktina. Grįžtame į ofisą, Rosita liepia viską pakeisti į Danguolės, L paštą, parašą, L paštė, mini jokiai savo kitos darbinės veiklos pavadinimą pagal naują vardą. Nu žodžiu, perestroika. Mes galvojam, kad bairis, bet pasirodo ne, nes nuo tos dienos ją visi tos bendruomenės žmonės ėmė vadinti Danguolė. O jį pati visiems prisistatyti naujuoju vardu. Sekt. Visi vardai pakeisti, aš spėjau. Jo, jo. Nei Rosita, nei Danguolė. Ne, visi pakeisti. Ja. Pripažinsiu, pati vos neįsivėliau. Grįžusi po tų pietų tiek verkiau, atrodė, kad... Baragan turi būti tikras, seniai. Jo. Baragan vienintis. Man baragan, geram, baragan. Per gers, kad būtų, blėt, fake. Atrodė, kad kažkokia čakra prasivėrė. Tuo metu man buvo sunkus etapas. Jaučiausi vienišą. Rosita kita... Ja, čia negaliu skaityti. Man atrodė, kad tie žmonės tokie teigiami, va čia turiu būti, va čia mano kelias, galvoju po tų pietų. Aik tu nakų paveikia, ne? Pizda. Tai kas tas riboj buvo? Ne, bet tai žiūrėk, o tai man, o, blėt, gal mes čia kažko nesuprantam? Galbūt negarsas, kad atiloja tila garsė. Aš tau sen, kad sekta gerai yra. Gal mes šit cinikai esam į jobanį, blėt. Tas kurva biržą atsidarė cinikai, blėt. Cinikai skaito baragamą ir... Kas 2 sekundžių šiam eurą jam pakilo. Treidė. Treidė na jisai, kurva. Seni podcastą pradžiui 2 štukam mažiau turėjai. Treidė na jisai sėdės, kurva baragamas. Vaikas išmokino, blėt. Baragamas. Gerai. Nu, buvo 16 štukų, dabar 18. Pizdas. Mano kelias galvoja po pietų. Taigi, teigimi jie ir yra tie sektantai. Iš dalies jie nieko blogo nedaro. Daug jų ėjo blogų kelių, turėjo priklausomybių, būdami čia jų atsisakė. Tačiau būtent tai, kad esi silpnas, pažeidžiamas ir lengvai paveikiamas ir duoda žalią šviesą tokioms bendruomenėms, tave paveikti savo linkme. Kadangi likusios kolegijos buvo stipresnės už mane ir greit suprato, kas čia vyksta, buvau atčiūkinta ir tada prasidėjo smagus reikalas. Jo, jo. Ja. Visiškai. Pradėjau daug apie tai skaityti, domėtis. Jų tikėjimas panašus kaip krišnaistų, nors jie tai neigia. Nevalgyti mėsos, šesnakų, nevartyti alkoholio, nevartoti alkoholio. Šesnakų, nes laižytis reiks. Ja. Baragam jų dvasinis vadovas. Pasirodo, čia buvo sugalvotas jo vardas, su kurie jie konsultuojasi visais gyvenimo klausimais. Pabrėžiu visais, pirkti namą ir nepirkti. Nu, blėt, vėl tas pats. Visos sektos veikia pagal vieną, tą patį principą. Bet man, kad jisai pričiešti, sako, su manim pasitark, aš to viską patarysiu gerai. Pirkti, nepirkti, susilauti vaiko ar nesusilauti. Čia labai paprastas modelis. Vienas biški protingesnis, aplinkui durnelis apsistatęs. Nu. Jo, ne, žinai, kas čia ne kiek protingesnis, kiek jisai turi pasitikėjimą. Charizmą. Jo, pasitikėjimas savim, kad tipo, viskas, ką aš sakau, yra šventa tiesa ir kai tu tai darai, blėt, nu atsiranda žmonių, kurie, nu kur va, taip pasitikinčiai sako, norėčiau, turi suprasti, ką jis sako. Čia tiesiog reikia nedvėjot savim ne vienam žingsnį. Būtų užtikrintam tuo, ką darai ir senis, parodo visi tie video, kur sportin išbėga aikštelė, ten ateina į renginį. Jau esam šnekėję. Jeigu tu tiesiog, tu elgiesi taip, lyg tu ten turi būti, Tu viskas ir sukris, blėt. Nieks tavis nieko neklaus, karočiu, tu tiesiog įeiki vaidmenį iki galo ir nebreikin charakterį. Vat kaip jo. Baraganas, nebreikin charakterį. Tu negali, jeigu kažką durkys, blėt, kokia čia kūra nesąmonė. No. Viskas, baigės. Jeigu tu išlaikysi charakterį, važiuosi, na, 10 metų, 20. Buvome labai įdomu stebėti, kaip jie mane bando įtraukti, kalbina kartu eiti pasivaikščiai. Mhm. Jo, viena iš šių dalykų buvo ateiti
visais klausimais, vaiko susilaukti ar ne, ką daryti su verslu, pinigais, vienas iš jų dalykų ir buvo ateiti į Baragam ofisų buveinę. Ir patikėkit, finansų valdymą Baragam finansinė įmonė, kuriai vadovauja jo šeimos narys. Protinga, protinga. Žodžiu, atiduodė visus finansus. Kol kas nieko, nieko nelegalo. Buvo labai įdomu stebėti, kaip jie mane bando įtraukti. Kalbina kartu eiti pasivaikščioti. Beje, po pasivaikščiojimo jie maudosi nuogi. Esu girdėjęs iš kitos kolegės, kurie netyčia prasitarė vienas iš dalyvių. Kalbina vykti įvairias veiklas kartu su jais, išmėginti tą slaptą užsiėmimą Baragam namuose. Blen, norėčiau slaps užsiemimu. Seni, nu, vėl viskas suvedė. Babkės ir seksas, karočiai. BB's valdo pasaulyje. BB's valdo. BB's ir pizdos valdo pasaulyje. O babkės tam, kad gaut dėžę. Jo. Viskas. Tai vis tiek susiveda į vieną. Seni, vagina, dėžė yra viso pasaulio bottleneckas. Visas pasaulis yra kaip smėlio laikrodis ir pačiam va, tam siauriausiam yra vagina. Blet, pinigai, namai... Vaikšto apie aukštyn žemyn, bet viskas pereina per vaginą vis tiek. Ne, rand, kaip še, žinai, kaip žemė sukosi? Plėt, aš negaliu. Vat birka yra šis, senė, ir žemė sukosi, sako, ant birkos. Jo. Ne, ant vaginos. Birka yra bevertė, plėt, senė. Birkus, senė. Birka yra bevertė. Birka. Ta birka, kadangi norite, kūrė sektas. Ne, birka galvoja, kad yra visa galia, bet birka be vaginos yra niekam ne. Nereikalingas daiktas. Birka kūrė sektas, kad gautų vaginą. Vagina nekūrė sektos, jo. Bet kad gautų birka. Bet. Ant birko sukasi. Ant birko sukasi. Spėkit, kas vykdavo tų slaptų užsiėmimo metu. Birka yra 12 centų vertės. Na. 12 centimetrų vertės. 12 centų vertės rinkos kainai. Ir pigiau negu blėt kripto prieš 20 metų. Spėkit, kas vykdavo tuose slaptuose užsiėmimuose. Seksas. Baragan namuose. Išsiaiškinę, jog užsiėmimo metu vyksta savotiška hipnozė ir labai stipriai psichologiškai veikiama visa auditorija. Kartu jie praleidžia labai daug laiko. Vyksta į Baragam organizuojamas piligriminės kelionės, kurio žinoma kainuoja tūkstančiais. Keletas jų yra išsikalbėję, kad kai kurie šeimos nariai nelabai priema jų tokius atitolimus, tokį atsidavimą bendruomeniai. Kai kurie yra dėl to išsiskyrę su antromis pusėmis. Kai kurie dar bando paveikti įtraukiant savo antras pusės. Teko girdėti įvairių istorijų. Įsivaizduokit, jeigu vien pirmadienį ateinu, aš į podcastą, aš Andrius. Ne. Andrius. Andrius. Blet, kai būtų sunku. Aš Andrius. Taigi darom viskas podcastą. Tai gerai, Andrius. Vis, tik tai Andrius man vadinkti. Andrius mane vadinkti. Andrius. Sveikas Andrius, man tai Rolandai, ačiū iš podcastą. Ir taip vieną kartą prasiklauso kažkas komentavo, Andrius, prie ko čia kad stonkas Andrius. Ir tu žiūri, kad nebuvo misklikas. No. Vaikščiu su halatu kažkur pradėti vaikščioti. Fioletinė. Andrius. Aš jį palaikyčiau tol, kol skviestų manis į Baragam. Aš sakyčiau, man blet, Andrius, kur va? Andriuk. Andriuk, aš tavo rankas bučiuosiu, tai tik vieskime. Rok, atvaryk ir tu. Tad į kelionę, dar vieną nuvaryčiau. Aš jau sakyčiau. Vieną kelionę nuvaryk. Tai čia aš stonkus. Bet seni, būtinai varom pas Baragamą. Tu rolk ir patikėk man. Žinau, tau tikrai reikės vadinti darelį. Tau vadinti darelį. Ir tam sigučių. Gali vidys būti. Gali būti, kas nori varom pas Baragamą. Seni, va taip gerai ten aftarė. Žiūrėjau, nu nuvažiuoju, žiūrėjau, nuvažiuoju vieną kartą. Davai, kvies taksą, da. Važiuoju. Kvies taksą. Švintą jau reikia. Pabaiga. Ir tad sėdi taksam kambarį ir į kampą žiūri. Pabaiga. Dar pusmetį padirbau toje įmonėje. Prasidėjo jų kišimasis į mūsų veiklas, apie kurias visiškai nieko neišmano. Buvo atveju, kuomet pašaliniai žmonės dalyvauja mūsų susirinkimuose, stebimus, analizuoja diskusiją. Ne, va čia kišia. Baragaminiai. Stonks. Ja, davai, sirinkam šiandien 11, reiks apie podcastą pašnekėti. Sėdim pistein, du kažkokie seniai, blėd. Čia Baragam ir Daragam. Sėdim. Bam, Baragam, Daragam, Baragam. Kažką biški apie... Kodėl mes tik... Kodėl mes reklam... negalim, pavyzdžiui... Negalime šešių, pavyzdžiui, reklam turi. Jo, ir o kodėl visi pinigai visiems vienodai? Aš nežiūrėjau, kad tai tu per mane viską. Ne, ar negali pinigai eiti per... Ne, mūsų draugystę visi pinigai bendram katile. Gal kažkas kitas tegu valdo mūsų pinigus. Jo. O mes valdom draugystę. Mes net nesiparinkim dėl pinigų, mes tik darom turinį ir jie valdys finansų. Ir mums išmokės. Jau papkės mums padėtas su rolku, mes abu ką daryti. Skaitykit šitą. Baragan yra geriausias pasaulyje valdovas. Kodėl jūs šnekat tik apie velnio šetonų dalykus, apie šepičius visokius? Kodėl jūs tai darot, vyrai? Nežinau. Žinot, kiek menas imituoja gyvenimą. Žinot, kiek jūs žmonių klauso. Kodėl jūs negalite?
pašnekėti. Sen, kaip jie norėtų, Jėrus, kaip norėtų, blėt, jie pagauti kažkurį vieną iš mūsų priešų. Kaip Tomo Krūzą, blėt. Jo, jo, sen, des tiek privilktumėm jiem follower. Sen, jeigu man duoda tokias... Tokias sąlygas, kaip Tomui Krūzui, 20 tarnų, jo. Mane dievo laikė. Gerai, man du duokit tarnus. Bobas. Aš už chatą... Dvi asistentus duokit. Aš už chatą Dubajų pasirašau. Man dvi asistentus duokit. Rašykit Instagram. Nevyresnės negu 25. 600 piam kvadratų chatą Dubajų. Kreipiuosi kiekvieną baragą. Ir gyvenimo galo pusės. Kiekvieną baragą. Baragan. Visi baraganai, jeigu man duosit porą asistenčių, sušnekėsiu, žinai, kas tik tai mano story vėluoja, tai ta, jeigu susitarsim, kad iki ko 24 turi story padaryt, ne, iki balandžio pirmos, geriausiu atveju padaryt. Duosit savo parsijungimus Instagramą. Žinai, kur... Jo, jo, jo. Ant LSD, blėt. Pasinešt. Po hipnozės sensu tokį. Ateina mantelio akis, haskio jau, blėt, žydros. Kaip per Dune. O dėl ko? Čia nuo Spice. Jo. Nuo specijų. Nuo specijos. O žiūrėjai antrą dalį. O kas ir specijų? 99 koks. koks dar biškį limonado. Baking soda. Baking soda. wow. Gerai. Azartą buvo pagavusi. Buvau pagavusi azartą, tikrai buvo įdomu stebėti jų gyvenimą, tačiau kai jie suprato, kad mūsų neįtrauks, visos labai greitai buvom pašalintos. Viena kolegė tiesiog labai... Vieno kolegė tiesiog labai greitai atfutbolino, sudarė aplinkybės išeiti savo norų, o likusios pasitraukėme pačios, nes buvo norima mažinti atlyginimą. Baragam Rositai išreiškė išvalgą, jog per daug mums moka. Palyginimui pasakysiu, jog savo studentiškame darbelėje tuomet gaudavau mažiausiai 800 eurų, čia 600 eurų. Daugiau 600 niekada nebuvau gavusi, kažkada Rosita net bandė mane įtikinti, kiek daug yra 600 eurų, bet tu pagalvoji elitais. Man tra rasytų ir rolgas. Rolgam. Baragams. Man atrodo rolgam ir baragams. Sėd prakaituoja vis. Tik neišlys. Eik tu nakui. Vaikšta pa įmonės rolgą ir bando tikinti, kiek 600 eurų daug jai. Litais pagalvok, iš tukos. Svarbiausia, ne pinigai, sakydavo jinai, o kad būtų fainai ir smagu. Tai aišku. Sakydavo Rosita, kai užsimindavom apie didesnius atlyginimus. Menkas sutapimas, bet rodos iki tol Rositai dar visai neblogai sekėsi su finansiniais reikalais, tačiau perkelu savo įmonės pas baragam, verslai pradėjo risti žemyn. Įmonė, kurioje dirbau, mums išėjus buvo parduota kitam asmeniai. Nežinau, kaip jiems sekasi dabar. Iš dalies pagalvojus, gal tiek ir geriai gal tai ir geresnės išeitis būti bendruomenės dalimi, nei, pavyzdžiui, išlaistytis gatvėmis turint priklausomybę. Ne, tai jeigu toks kraštutinum, gal geriau negu sirgt AIDS. Jo, geriau sektai negu sirgt AIDS, bet nereik. Nereik, žinokit, taip. Sektų, nereik. Ne. Bet galim nesirgt AIDS ir nebūt sektai. Nu. Pasirodo. Gali pasirinkti. Bet mėginti traukti kitus dėl to palikti šeimą visiškai pilnai lyg dievų, pasikliauti kitų žmogumi ir vadovautis tik jo gyvenimiškais patarimais, bei jam patikėti savo finansus. Ar tikrai verta? Įdomi jūsų nuomonė. Jau pasakėm, kad ne. Ačiū, jis skaitysis. Sėkmės. Nustokit daryti podcastų. Labai didelį gerbėją nuo pat pirmo. Ačiū tau labai už laišką. Labai geras laiškas. Labai. Smagu. Baragams, blėt. Gavom va tą tokį unikalios patirties. Nes Jehova ten buvo geri laiškai, bet, žinai, toks užtvirtinimui jie buvo. Aha. O čia toks sužinojau naujo kažko. Taip, aš sužinojau, kad visos sektos nėra tokios originalios ir aš galvoju, kad kiekviena sekta yra kažkokia savo istorija, kaip savo kabalą, konstitucija. Ne. Jo, ten... Backstory galvoja, turi savo. Lora prigalvoja. Eik tu, blėt. Seni. Niekom nebendrau. Kai tu tarai sektą, tu negali per daug sukišti, tu negali kaip žiedų valdovą daryti, kalbą sukurti kažką, nes gali būt, kad tau reiks ją panaikinti ir naują kurti. Mm. Tu sugaiši laiko tiesiog. Jo. Sekta turi būti va taip, kaip kuaba. Štampą pasiėmė ir templeitas. Nuostatai, įstatai, bam, važiuojam. Biški neprilipo, kažkas kažką išsinikštinėjo, peis panaikinai, išvaryk į miestą. Nes jeigu tu čia prigalvosi, kas gimė, bėlėt, Jėzus, kažkokia istorija, vat kaip Scientologijai.
Scientologija iš fantastinių knygų, tipo tas Hubbardas, jisai daugiausiai knygų, man atrodo, turi Guinness pasaulio rekordą, daugiausiai parašytų knygų, kelius tūkstančius yra parašyti. Tai jis įsienino, sėdėdavo, blėti, rašydavo. Bet kai jis pradėjo rašyti, kad ten iš ateivių, kad ateiviai atskris iš kitos planetos, visiškai, ai, mes nelabai šito tikim. Visą tą dalis buvo zaibys, bet va tuo netikim, žinai. Ir per daug neapsikraunu žmonės tuo backstory. Bet čia yra tiesiog padaryta, blėt, galiai, o iš galios tada seksas ir pinigai, karočia. Ir tu labiau pasirenki, kurią pusę nori eit, ar ant sekso eit, ar ant pinigų labiau nori eit. Nes jeigu ant sekso eini, tu tada, tipo, mūsų kūnai, mes gimėm nuogi, blėt, nudistai prasideda, nesigėdikim savo kūnų, pradės daužyti visus, žinai, dėžius valgyti. Ir, o jeigu pinigais... Tu valgai pasinešė, jeigu viską... Pakuokit dėžutam. Jo, o jeigu su pinigais, tada biški turi toks kitoks būt. Ir meluot, kad materialiai čia... Jo, jo, finansinis toks, jo, jo. Tai, bet gali yra būdų turėti. Jeigu geras esi, charizmatiškas, gali turėti ir tą, ir tą. O daugiau, tai ko daugiau reikia gyvenim. Seni, turi, gali pragyventi iš to, kad pisiesi su žmonėm ir jie tau pinigus neš. Oi, blėt. Tai čia dar kažkio darbo reikia, dar profesijos dar reikia. Būk tai čia. Jo, tu tiesiog sėdi dar visą dieną ir galvoji, kaip iš tų žmonių pinigėlį ištraukti ir dėžę pamatyti. Jo. Kas šiaip įdomus darbus yra, palygins. Gaila, nėra jisai, nu, nėra moraliai zaibys, nes žmonės ir nusižudo karočių ir apgauti lieka ir įmonis prapis. Bet čia jau jų problema. Tai ačiū už laiškus, ačiū už podcastą. Rašykit laiškus, galbūt kažkas prisiminat kažkokią išskirtinę istoriją ar... Bet matau sekas, kai mes temus pasiūlom. Reiks pasigalvoti kažkokių temyčių ateičių, jo. Nes jau žmonės, tie, kurie jau norėjo kažkada laišką rašyti, jau turbūt parašė daugumą jau. O šitas apie krikščionybę, apie mūsų, klausykit, nesat susidūrę irgi, kad, vat, sako, būtus perrašinė, papasakyt irgi, man būtų įdomu pasižiūrėti, jeigu turit redakcijos kažkokį tai papildymą su istorija. Mm. Jeigu jis kunigus tvirkino, pavyzdžiui. Mm. Davai, mes nesam dar darę, kur kunigus su tokiu pimpeliu. Jo, vieną laišką turėjom. Jo. Mes, nors šiaip blėt, biši gal ir pabodus tema. Mes visi ską turėjom. Tai jau kalbėjome. Nu, ne, įdomi, man tai šiaip įdomi, jo. Ne, nes ką parašys, kad kunigas, blėt, bandė šiaip pafingerint ir babkių, tipo. Nu, įdomu gal. Blėt, aš dabar apie, nematau, kuo sektų nuo krikščionybės realiai skiriasi. Nieko. Vatos va sektas. Nieko. Tik tai gal mažiau, jo, gal mažiau į seksas orientuota krikščionybė. Su staugusiais. Jo, staugusiais. Jo, tai seksas su suaugusiais orientuotų labiau. Tai... Jo. Gerai. Džemperiai. Džemperiai. Mūsų naujų džemperių, naujų modelių ir spalvų, su naujais užrašais rasite negyvas eteris taškas. Naujos spalvos, naujai džemperiai, siunčiam ir į užsienį. Ai, viena moteris parašė, sako... Blemba, man vyras, mes su vyru dovanojom džemperis vienas kitam ir jis man pažadėjo Porsche nupirkti. Ir aš plėt laukiu ir aš Porsche negaunu. Sako, a galit padaryti džemperis su jūsų, nu vėl te patys atributikai, tik par, kas tam užrašą, kada Porsche? Ir sako, aš padovanosiu. Jau padaryt. Ir padovanosiu vyrui. Ir jau padarė. Jeigu jūs norit, galime, kas, kodėl ne? Nu padarytas jau šitas. Ne, nu, tai negalime dalių užsakymų daryti. Gerai, pasitarsim dėl šių. Pasitarsim. Pala, biškį. Skaičiavkai jūs. Tai... Gerai, dėl šito dar... Žiūrėkit, mūsų podcast'o šūkis, bet koks kaprizas už jūsų pinigus. Na, jūsų babkės mes šokam. Dvigubai brangiau tiesiog kainuot. Jūsų babkės mūsų drakės. Mūsų muzika. Jo. Davai. Gerai, viską pasakė. Baradam, baradam, baradam. Gerai, 16:20, važiuojam valgyti cepelinų. Geros nepriklausomybės atkūrimo dienos.